O girdi, o iš kur gavai tą žaislą? Tėvas parvežė iš Amerikos. A, čia jo tos išvykos mėnesiuje, ne? Kur po to girdis, kaip tavo mama verkia per balkoną. Jo, bet mama irgi parveža kvepalų ir visokių karolių. Aš tik girdėjau, kad tavo tėvas grįžęs kitom tėtom kvepia. Tai ir lūpdažio ant kelnių būna, bet va, kartą į mėnesį gerų daiktų parveža. Bet duok pažaist. Apsieisti čia mano. Nu, duok, draugai esam, ką tau gaila? Eik savo tėvo prašyk. Aš visą mėnesį turiu savo tėvo kožą uostyt, kad turėčiau nors kažkokią tėvišką figūrą. Tikrai nesidalinsiu. O girdi, iš kur gavai tą žaislą? Iš Amerikos. Ir ausinės iš ten? Jo, visa šeima gavo telefonus, kompus, va, aš ausinės gavau. Tai tėtis jau turėjo su kitos tėtos triusikais kišeniai grįžti. Kad jis iš namų išėjęs nebuvo. Tai mama išvažiavo. Irgi ne, tiesiog su šipzija iš štatų prekių užsakė. Ai, bet užtat mano tėtis policininkam kyšį duoda, kad galėtų mūsų dovanas prasivežti ir va, jam pigiau gaunas. Nu, aš gal dar daug ir nesuprantu, nes esu vaikas ir nežinau, kaip ten pas jūs viskas vyksta, bet man atrodo, tavo tėtis tuo ilgiau nei mėnesių dings. O su šipzy, va, tokių nesąmonių nereikia. Tu per parą gauni tiesiog galutinį pasiūlymą su visais mokesčiais, su viskuo iki pat durų ir nusipirki iš didžiulio Amerikos prekių asortimento savo norimus daiktus. A, nu jo, tada tėtis namie būna. Ne tik namuose, bet dar ir antros šeimos štatuose nesukuria. Neikit link alimento dalinimosi šeimoje ir tiesiog spauskit nuorodą video aprašyme pačioje čianais ir parsisiūskit tas prekes iš Amerikos. Kadinas yra glušakas. Yra glušakas, jo. Taip. Tarp kitko, nėra toks blogas žaidimas, kaip galėtumėt pagalvoti. Jo. Žiauriai offensive, žiauriai viskas, kas blogiausia. Visi prisimena tik dėl visų tų bairių ir dėl lietuvių kalbos, bet iš tikrųjų ten buvo linierus, normalus žaidimas. Kazi Jenait irgi atsimena tik dėl to, kad tas moteris žudė prie kelio. Šiaip vyras kaip vyras. Buvo, jo. O kas yra Kazi Jenaitis? Hitlerį irgi visi prisimena iš ten kažkokių. Pakelės maniakas? Jo. O, žinau, kad žemai kabantis vaisius pavadinti vyrą, kuris žudė pakeliai pakelės maniakų. Bet... Aha. Varliukas Frogas. Varliukas Frogas. Ne, čia geriausia, ką tu sakai. Varliukas Žalūnas. Nu, senai, nu, negalėjo būti koks taip ten pagėgius maugikas, žinai, ar jo, kažkas jo. Tokia. Ne, pakelės maniekas. Šaltoji ranka. Vieta, kur žudė ir tai, kad žudimai pasitavoja. Ir tai, kad žudė. Jo, taip, tai, kad žudė. Tai, ir garsus tapytojas Hitleris irgi yra prisimenamas ten už kažkokius visiškai šalutinius darbus. Nu, vienintelis būdas sužinot apie šitą žmogžudystės, jeigu jos dabar būtų vykę, būtų iš manęs, tai trumpas apdeitas Pauliui, kuris buvo išvykęs į Meksiką. Ir įlipa į lėktuvą, išjungia visas lietuviškas žinias ir naujienų portalus. Taip. Ir grįžęs net dar neįsijungė, nes jis grįžo vakar. Telefoną įkišo sterdesiai į kišenę, išlipdamas iš lėktuvo, nuėjo Meksikoje pabuvo, grįžo ir išsitraukė. Antiek sąžininkas sterdesė, švedė. Jo, jo, taip švedė. Tai pakrautas darbo telefonas. Jo, pakrautas ir prisuktas dar. Taip. Meksikos ir po pakeistas ekranas. Ir po to į Lietuvos laiką. Ir dar roamingą buvo išjungus. Buvo roamingą išjungus, taip. Nes neiš pinigų padarytas. Taip, taip. Tai gerai. Tai turim... Nors 4000 eurų uždirbo žmogus. Taip. Tu esi leidžiu. Vis tiek taupus. Sveiki, čia aš Dominikas Klajumas ir su jumis 300 sekundžių informacijos Pauliui, nes jis per gerą skaityti portalus. Užsienio reikalose Rusija ir toliau yra tas kaimynas, pas kurį atėjus paprašyti pritildyti muziką, jis tau atsuka ją garsiau, o paprašius nebeterorizuot buvusio žmonos, jis pas ją atsineša spintą. Kitos naujienos prieštaringai vertinti galimybių pasai panaikinti visoje Lietuvoje. Tikrai nenorėčiau būti to, kuris ant bajerio jį išsitatuiravo. Antanas Kandrotas, geriau žinomas kaip celofanas, keliauja beveik 2 metam į kalėjimą, kuriame ironiškai vienintelė kultūra bus kartą per metus atvežamas Stonkaus spektaklis. Taip pat praužė Eurovizijos atranka, kurioje mes vis dar stebėjomės ir pykome matydami moterį persirengusi vyrą. Žinot, bijai vilkų, neiki mišką, kuriame apsispręs ateinantis gėjų klubų muzikos metai. Na ir smagesnės naujienos. Lietuvos zoologijos sode YouTube gimė galvojame išnykusi meškučių rūšis, normaliai šnekantis Orlauskas. Pasodintas prie stalo su profesoriumi Landsbergiu, naujagimis ėmė iš karto žindyti nemarginalios politikos krūtį, na, o prižiūrėtojai labai džiaugiasi. Svarbu šis netaptų socdemu. Čia buvau aš, Dominikas Klajumas ir 300 sekundžių informacijos Paul D'Amico. Labai geras. Aš visą laiką laukiau, kur socdemai bus prisidirbę ir jie šiaip ar taip vis tiek iššoko į naujienų traukinį. Labai gerai, labai patiko. Super, tai nedaug ir praleidau. Šiaip labai labai daug praleidau, gaunasi. Mhm. Mhm.
Tai prieš viską pradedant ir prieš nekant, nu jau tikrai jau guli čia pas mus visokie ir celofanai ir kiti dalykai, tai prieš tai norėčiau pasiūlyti mums persirengti, Pauliau, kad ir kaip tu gražiai atrodai. Žinoma. But I can upgrade you, tai viens, du, trys. Okay, let's go. Kaip jums šitas TikTokas? Aš ne... O kaip manai, jeigu tu dabar jį pamatytum... Okay, let's go. Iš gerai, aš tau dabar suvaidinsiu ir tu pasakyk, ar manai, ar čia yra viral TikTokas? Okay, let's go. 18 milijonų peržiūrų. Taip, čia yra... Čia kaip minimum. Taip. Nu, tai logiška. Kaip mes jaunai atrodom? Jūs atrodote kaip krikščioniškos roko grupės vadybininkai, kur kokius, jie kokius 7% pasiima ir jis 9-3 pelno. Team Rock! Team Rock! Yeah, yeah. Jesus side. Taip. Nu, Jėzui reikia tokio procento čia, jisai čia mums taip buvo pasakyti. Nu, viskas yra suprantama. Aš esu buvęs krikščioniško roko konce, krikščioniško metalo. Kas yra krikščioniškas metalas? Kodėl aš vis reikia išskirti jį krikščionišką? Jis atėjo! Jo, bet okay, bet tipo nėra hip-hopo ir tada misoginistinio hip-hopo, yra tiesiog hip-hopas, kuriame tu būni žiauriai misoginistas. Bet yra tikrai, nu, tipo, yra kas nors Christian rap. He came down, he sanctified. Bet ar tada išsiskiria tik viskas, kas yra krikščioniška? Tai yra labai aiškiai subkultūra. Nes tai, ką tu ką tik padainavai metalo, tai tiesiog galėčiau klausyti kaip metalo gabalą. Man nesvarbu, kad yra dainuojama apie Kristaus prisikėlimą. Jeigu tai yra geras metalo gabalas, tai yra geras metalo gabalas. Žinot, kas yra tikrasis galimybių pasas? Nu? Krikštas. Nes krikščionis tada tampa krikščionių bendruomenės nariu. Mm-hmm. Teisingai. That's why Jesus Christ is my... Ar manot, kad yra įmanoma padaryti mainstreaminį religinį podcastą Lietuvoj? Rimtai darant? Legit, ne, tipo, bet žmonės ir jokauja, žmonės religingi šneka, bet daro humorą. Bet tai su religija, jaučiu, humoro ribos yra labai neaiškios. Yra, taip. Įsivaizduoju iš karto bus... tokia 40 metų moteris su storakasa, bičas su ūsais ir žymų kunigai ir sėdi visi tokie ir leiskit man pajokauti. Bet gal geriau ne taip, gal geriau čia reikėtų šitą pasimti kaip užduotį, kad, tipo, pavyzdžiui, mums reikia padaryti absoliučiai tipo pagal kanoną, normalų krikščionišką podcastą, bet kur tada yra va tos, nu ir mums reikia, kad būtų ir nu ten viskas tikslu ir informatyvu, bet tada ir šmaikštu, bet šmaikštu tai tai vidutiniai marytė 60 metai iš ten naujosios akmenės. Bet žinok, yra labai daug, pavyzdžiui, bet yra labai daug religingo jaunimo tų tokių su marškiniais ištrauktais virš šitų, tai jie tokie yra jaunieji konservatoriai, tai toks ne marytė, o toks... Ne, jiems konservatoriai yra šlamštas, nes konservatoriai yra išplėrę ir liberalus, ateitininkams konservatoriai yra... Jo, šiaip mūsų konservatoriai yra viškiniai konservatoriai, jeigu taip rimtai. Nu, bet aš turiu minį to tokio yra daug jaunimo, tai kuriems klasikiniai konservatoriai. Ir tų tokių jaunimo ir yra tų tokių klasės prezidentų. Mm-hmm. Yra, aš sutikčiau pabandyti padaryti krikščionišką tai va, tai mes turėtumėm, bet kaip ką tada reiktų jokauti? Nu, tai reikėtų tiesiog gražiai jokauti. Taip, gražiai jokauti. Gerai, tiksliau. Parašykit komentaruose, gerai, kaip, ar manot, kad yra verta padaryti toks eksperimentą. Kaip reikėtų jokauti yra bendrai ne tas klausimas. Klausimas, kad nes čia manau, kad kažkaip surastumėm aplink bazę, bet kas būtų bazė? Biblija pastoviai. Va, ką noriu pasakyti. Visokas religinės istorijos. Taip. Ai, temos visokios. Tai žiūrėk, tai šiaip visai čia dar galim būtų nusukti, nu, tai ten yra daug turinio ir galim būtų kaip nors pašmaikštauti, kad oi, gal ten ir Jėzus truputėlį nuėjo ten kažką, o gal ir alaus netyčia atsigėrė, žinai, va tokių turi būti. Pavyzdžiui, sugalvo, atspėti, už ką atsakingas šis šventasis. Taip. Vat, pavyzdžiui, šventas Dominykas ir turit pasakyti, taip. Vaikų globėjas. Jaučiu per 2 minutės Dominykas taip nait į šoną, tada kad kurtume reikia labai greit iškirpti viską. Kurtume naują šventąjį. Taip, naujas šventasis. Taip, taip. Naujos šventės. Karšto vandens globėjas. Jonas jau ką tik sukūrė jau Patreon turinį. Nes mes šiaip metaverso globėjas. Šiaip mes realiai turėtumėm pagrindinę bazę, tai vos ne Biblija. Bet Jonas jau prigalvojo dalykų, kurį Patreoną gal. Pavyzdžiui, šventasis Chloritinas, kuris gydė vaikus nuo alergijos. Šventasis puikiai integracija tarp kitko. Šventasis šventakoinas, tipo kripto globėjas. Kripto globėjas, taip. Ir tipo viena ranka taip aukštyn ir kita žemyn, va taip va. Viena raudona, kita žalia ranka, va taip va. Toksai. Tikrai, šiai būtų labai faina tema, ar galėtume neprisidirbę, neapdirbę bendruomenės padaryti krikščionišką. Ne tik, kad neapdirbę, turėtumėm apeliuoti jai, kad jie būtų įdomu klausytis, nu. Nes apdirbti, nu žinai, čia net neklausimas, negalėtumėm. Mes turėtumėm padaryti taip, kad būtų
pagal tą krikščionišką liniją, aha, bet ir šmaikštu. Taip. Ir aktualu. Ir ho-ho-ho. Taip, turėtų būti. Turėtų... Ir kad LRT galėtų mūsų retransliuoti. Jo, turėtume šeimos vertybės kažkokias papropaguoti. Tipo, be kokias yra jūsų šeimos vertybės? Define vertybė. Lovoje iki 9. Lovoje iki 9. Su batais. Šalta visada tiek, kad neįmanoma. Ir išjungi elektrą, kai išeini iš kambario. Jo, ir išjungi šikanę šviesą. Nu jo, daug mažai. Tai čia tradicinės vertybės. Taip. Nu taip. Panašiai. Taip ir būtų. Dar mano dar buvo mamos kažkada labai senai sakyta vertybė, tai galim šitą, ne vertybė, bet sakytas dalykas galim paversti vertybę. Kažkada, kai mano mama manęs klausinėjo, sako, tai tu rūkai ar nerūkai? Aš tipo, nu ne, nerūkau, nes aš tikrai nerūkydavau, nors daug kas ten nuo 14-16 buvai metęs, bet kad jau kada nemetėti, ne, dar parūkydavau. Ne, aš tiesiog niekada nerūkydavau, bet mano mama tiesiog... Pats nepirkdavai. Ne, aš tiesiog nerūkydavau. Man niekada nepatiko cigaretės. Tu irgi nerūkai, ne? Ar tu pažiūrėk į mane. Nesvarbu. Ir tai mano mama man yra sakus, gal kokius 16 metų, man atrodo, yra sakus, kad sako, tai bet jeigu tu rūkai, tai neslėp, tipo, tai pasakyk, tai įsima, buvo parūkyti, nupirksiu cigaretę, nu, tipo, čia nėra jokia problema. Tai va, tai galim paversti... Pasakai mamai. Galim paversti vertybę, kad jeigu rūkai, tai rūkom kartu, va, gal kas nors tokio. Okay. Pabondinai su mama. Taip. Jo, jeigu jau rūkai, rūkyk su mama, va, paprasta vertybė. Šeimos vertybė. Tai va šitas va buvo pas mane. Kas... Jeigu geri, gerk su tėčiu. Taip. Prašau, taip. Neturėjau tokio, bet jeigu būčiau turėjęs, būtų manau vertybė. Būtumėt kartu geri. Būtų vertybė. Jis mėgdavo išgerti, kiek aš žinau. Tai va. Tai... O ką reiškia? Gal pažiūrėsis šitą, nežinau. Su Savicku gal už netyčia, gal su Savicku podcastu netyčia į savo auditoriją užgaudysi. Ai, seną gerą Petrovą. Tai... Ai, tavo tėtis dar gyvos? Man atrodo, jo. Nu, nėra pagrindo manyti, kad ne, tai turbūt taip. Tai va, tai... Nėra pagrindo manyti, kad ne, tai turbūt taip. Mėgdavai tu išgerti. Science basis. Prieš 5 ar 6 metus, nepamenu, kai Vester nedirbau, jisai iš jo buvo konfiskuoti 1000 uždirbtų pinigų tuo metu, tai nepamenu, ar tai litai buvo, turbūt ne eurai, turbūt litai, ir jie buvo pervesti man. O tu pasėtėjai? Tai dar tada jis buvo gyvas. Už ką jis čia konfiskavo 1000? Fucking hell, man atrodo, su paskai šitą istoriją. Kažkada, kai dirbau Vesternė, bet aš dabar blemą negaliu, ne, tai eurai tada buvo, ką aš nusišneku. Tai ir jisai kažkur, jisgi man skolingas yra visus alimentus. Nu, visus. O tau ar mamai? Visus. Kaip jūs čia... Nu man. Ir esmė, ai ne, tai turbūt, kad mama jo, visus alimentus ir vieną dieną, kai dirbu vestą, nepasitikrinu savo sąskaitą ir žiūriu plus 1000 eurų. Ir galvoju, ta fuck, aš čia per nesąmonę. Ir tada man paskambino, tada man buvo didesnė negu alga, man atrodo, bet anyway. Tai mama paskambino, sako, tai neišsigask, čia tavo tėvas sugalvojo kažkur pabandyti po tiek laiko oficialiai įsidarbinti. Ir jos sąskaita iš karto buvo šaldyta, pinigai konfiskuoti ir pervesti. Man atrodo, gal iš pradžių mamai, bet mama perlido, nu, kad tipo iš karto man. Okay, nes pavyzdžiui, pas bičiulį langų firmoje dirbo Bulba. Ir Bulba turėjo ten gal 7 vaikus su 4 moterim ir nei vieną nepažiūrėjo. Bulba. Kas yra Bulba? Bulba yra bičio klyčka. O, aš galvoju Bulba, nes aš galvoju puvėt su socialdemokratų Bulba, buvęs prokuroras Bulba. Bulba jo klyčka, nes jisai taip šneka, aptakiai labai kalba ir atsieti jis turi Bulba burdoj karštą. Ne, jo, nėra jokio Bulbos. Nėra jokio draugo. Čia tikra istorija, prisiekiu. Tai Bulba slėpėsi nuo antstolių ir Bulba prašydavo, kad jam užrašytų ten minimumą, nuo kurio iš jo nuskaičiuodavo ten nuo 105 litų 7 litų. Ir visą kitą jam padodavo į rankas Bulbai. Ir Bulba vieną kartą Bulbai kažkas įkrito į akį. Langų firmai dirba kažkai atraidžia ar kažkas tokio. Jam atnešė darbininkas aukšto slėgio oro putiklį, kur stalus nuputinėja. Ir sako, jim Bulba įsipūsk iš akies šiukšlės. Ir Bulba susižeidė akį, nes prisiputė suslėgto oro į akį. Tai žmogus ir 7 vaikai, 4 buvusios žmonos, antstolė į darbę akies. Skamba, ir sako, kaip standartinis Orlausko anekdoto veikėjas. Ne. Ir iš čia yra tie pasakymas, bulvės akis. Aš sakau, nėra bulvės, jokia. Nėra. Nes ten iš tikrųjų tai stiemas, o ne akis. Nėra, nebuvo ir nebus.
Tai va, tai tokios vertybės, tokia istorija su tėvu, bulba neegzistuoja. Bulba egzistuoja. Ir va tokios. Bulba egzistuoja, hashtag bulba egzistuoja. Pradedam naują momentą. Visus komentarus užpildykit. Hashtag bulba atsiliep, lėsui bulba. Bulba lėsui bulba. Bulba varau. Bulba varau. Čia buvo bulba. Jau kūrė Lietuvos kino centras, finansuotas. Bulba. Antano Bulbos motyvais paremtas. Čia tas sodinimo? Ne, ne, Bulba. Supratau. Noriu labai greitai vieną dalyką pasakyti. Prašau pasakyti. Mūsų šitie labai gražus džemperiai. Gražus. Nu, gražus. Nu, ne tik, kad gražus. Kad jie gražus, visi mato, bet reikia akcentuoti ir tai, kad jie yra labai... Ai, aš Adidasas, nu tai jo, tai žiūri, žiūri. Šiaip šitas tavo džemperis pabrėžia, kad tu labai degęs. Taip, aš ir galvoju, kad Paulius bus kaip krūdesnis. Rimtai. Šiaip čia labai patogus džempas. O kaip gražiai nudegiau savo laikrodį, matosi. Edgarai matosi ar nesimatot labai gerai. Arba tu iš ligoninės pabėgai. Arba pabėgau iš ligoninės. Kaip tai. Parašysi Ernestas apačioje, taip tiks. Taip. Tai Sportlandas dabar nori pasakyti du dalykus. Vienas yra tai, jog atsidarė nauja parduotuvė skirta tik tenisui, Sportland tenis, kur aš niekada negalvojau, kad tenisas turi tokį populiarumą. Aš tai tave greit pertarau. Žmonės žiūri, labai... žiūri ištisus teniso turnyrus. Ai, ne, tenisas yra super big, mega. Bet ar turi daugiau specializuotų Sportlandas, ar čia tokia viena iš pirmųjų? Ar turi, pavyzdžiui, kokį nors ten bėgimo atskirai, ne? Ne, tai bėgimo jie ten turi visokius ten skyrius ir panašiai, bet tokia grinai tenisui tai yra tenisui pirmoji. Ir taip tenisas yra žiauriai big, taip. Ir taip pat, nuo šiol... Bet aš ir nesizbėjau, kad tu nežinai, tai sportas. Tesk, nuo šiol. Tai... Tu, pavyzdžiui, susirenki webe rūbus, kurių nori Sportlande. Jeigu tu žinai, ko tu nori, nes aš, pavyzdžiui, nu, žinau kai kurių dalykų savo dydžius ir aš žinau, kad aš jo noriu, susirenki webe ir gali paspausti, pasiimti pick-up paslaugą ir, pavyzdžiui, Vilniuje Gedimino 20 atvarai ir tau iš karto jau paduoda maišą surinktą. Tiesiog. Tai gali dovanas tai pirkinėti greitai, gali sau nusipirkti, jeigu apsidrėbiai ofise kažkur, arba reikia, nežinau, sportinės aprangos. Nu, būna kartais sugalvoji ten kažkur, nežinau, šiandien pradėsiu sportuoti ir būtinai šiandien reikia. Ateina prie tavęs jūsų įmonės savininkas ir sako, žinai, tu man visą laiką atrodė, kad su karšto oro prisipūstum veidą, aha, bet šiandien norėčiau su tavim pažaisti tenisą. Ir taip. Tu nežinai, ir nueini iš jo krakmolas byra pulpa. Aš tai, pavyzdžiui, turbūt daugiau nei 5 kartus esu nuėjęs į sporto klubą ir aš kažkodėl įsimečiau maikę ir tampres ir šortų, ne? Tampres? Tai vat, nu taip, nu, sportinis trusikus vienu žodžiu. Aha, arba timp. Tu kokius 5 kartus tik tai sporto klubą buvai? Ne, bent 5 kartus man yra taip buvę. Aš, pavyzdžiui, 5 kartus sporto klubą. Taip, aš sportavau daugiau negu 5 kartus per savo gyvenimą, bet bent 5 kartus esu pamiršęs šortus, tai ši paslauga manau, kad... Tai tu be šortų buvai? Ne, aš tada sukausiu. Aš tada į kuncį. Aš tada, fuck! Arba tas vaikas kuncį su lakierkom, jau. Kur, blėt, slidinėja. Ar ne, pas mus yra, arba su džinsai žaidi, tipo, kur per lygiagretę su lakierkom šokinėja. Ir tais atvejais aš tikrai aš neėjau gąsdinti žmonių ir personalo, aš tiesiog turėjau važiuoti namo, tai bet gal, pavyzdžiui, šitas būtų visai patogus dalykas, greitai pasiimti tiesiog šortukus iš Sportlando, va, taip viskas. Taip, kokias cute, kur džiausiai parašyta. Gali ir tokius, taip, visiškai. Ir švelpuką. Su tokia maika iki čia. No. Tai spauskite nuorodą video prašymę apačioje, tenai sužinokite daugiau. Taip pat Sportlande dabar didžiulės nuolaidos, tai pasinaudokite ir jomis ir pasinaudokite jų visokiais gerais atsiemimo būdais ir nebūtinai stovėkit į lėsą. Taip, ir labai erdvėmis, pasakysiu, patogiamis parduotuvėmis, patogiamis naviguoti parduotuvėmis ir, nu jo, nu tiesiog... Ten nereikia žuvies kukulių nusipirkt, kad nuo sportbočio iki... jo. Nereikia vaikui duot blyną suvalgyt, kad išlaikytų nuo vienų lovų iki kitų. Šiaip labai profesionali šio sektoriaus parduotuvė. Labai išskaitau. Nerimtai, neironiškai. Ko gero profesionaliausia? Ko gero? Kokią mes parduotuvę galėtume atidaryti? Jokų parduotuvę? Užrašai bajerį ir tipo duodė. Man tris juokus. Sėdi Jonas su kakta, iš kurios tiesiog krauju prakaituoja. Seni visi dabar pardavinėja paveiksliukus su bežionėm lievai pieštom. Tai tu galvoji, tu bajerį taip neparduotum man popieriaus. Aišku, parduotum. Va, Jonas sėdėtų, kaip tu sakai, visi suprakaitavęs. Ir pardavinėtų taip bajeriukus. Čičingi. Man 5, prašau, toj greitai. Masta. Taip,
Apie ką norit? Ne, tai jūs išrinkit. Gerai. Gal šefo koks sezoninis meniu. Dabar ten Eurovizija labai eina. Eurovizijos bairiai. Ten apie ex, apie jo. Žmoną, klasika, apie vaikus. Jo. Klasikos, skaniausia. Tos skaniausia. Vaikų meniu. Taip. Pirmas bairis apie Euroviziją yra Eurovizija man neberūpi. Ir dvi O. Nu tokie, Eurovizija man neberūpi. Ko jūs norit? Ko jūs norit? Nes rūp. The Roop neberūpi. Ai, nerūpi, neroopi, supratau. Taip. Mm. Mm-hmm. Va to ir šitas keliautų už 3 eurus, manau, ant papirėlio. Taip, kokia 3 PM, manau. 3 PM, jo, nes reik PM apsimokėti. Tai gerai, prašau. Prašau. Bairį už 3 PM arba daugiau iš mūsų krautuvėlės. Jeigu tokie kiti. Va. Gerai, o gerai, už pitaką kokį bairį. Nu čia reikėtų, čia už pitaką tai tiesiog nebūtinai jo kokybė skirtusi, bet tai būtų toks turbūt ilgesnis anekdoto tipo jokelis turėtų būti. Kad arba aš manau, už pitaką jau gali būti jokelis į žymybę. Va, pavyzdžiui, tas apie kalėjimą ir stonkų eitų už 5. Už pitaką. O tikrai už 5 eitų. Matai, tu jau esi, tu realiai jau esi darbintas ir jau esi aukštesnio tyro rašytojas. Toj mūsų parduotuvėj. Liuks. Tai... Taip. Celofanas sėdo į kalėjimą, ne, vyrai? Jo, kaip nors bandžiau prasugražinti, bet... Jisai sėdo, nesėdo, kas jam nutiko? Man atrodo, jų išvežė į kalėjimą. Išvežė į kalėjimą. Visi matėm tą TikToką, kur jis ten prisidengęs vaikais, allegedly, tariamai, nežinau, nes vis dar... Ne taip, jis prisidengęs vaikais, bando būti nesuimtas. O gal vaikas kaip tik užstojo tėtį? Ne. Šiaip visas įrašas tiesiog egzistuoja internete. Paskutinis vaizdo įrašų pasidalinės buvo mūsų gerbimas Seimo narys Dainius Kepenis. Nuostabu, tai gali nueit pasižiūrėti, jis visko ten prisidengia. Ar Dainius Kepenis yra visas geltonas? Ar Dainius Kepenis deda geltonas screenshotus kaip užkalnis? Nu, ant dializės aparato atsisėdęs šitą 7 PM. Šitą 7 PM. Nes čia dar suprantu. Nes dar ir politikas yra. Ir taip, politikas, ir žymybė, ir liga. Jo. Ir šiaip čia būtų įrėminta aukštesnio ešalono humoro mėgėjams. Šitas jau matiniam popieriu. Taip, taip. Tai jis būtų brangesnis, nes dar ne visi suprastų plius. O ir dažniausiai pirktų tie, kas nesupranta, nes tada galvoja, kad jie, žinai, kietesni. Nu, žinai, čia tas klasika. Jeigu... Ar nesigali, kad, pavyzdžiui, nesigavo tau taip su celofanu, pavyzdžiui, susitikti kaip stonkui? Ne, aš su juo susitikti niekada ir nenorėjau. Aš su juo susitikti niekada ir neplanavau ir nenorėjau. Viena nėra tokio... Ne. O, pavyzdžiui, jeigu jis būtų atvažiuotų iki tavo namų, pavyzdžiui, sakytum, va, prisišnikė, einam pašnikėti, eitum su juo pašnikėti? Išeičiau, aišku. Nu, aš manau, kad aš išeičiau. Ta prasme, nu, tai čia dabar jau vėl... jeigu jis dabar būtų laisviai, tai jau po šito mūsų podcasto jis jau tikrai atvažiuotų pas mane. Bet jeigu jis pas mane atvažiuotų ir, nežinau, šiaip visų pirma, aš neturiu ką... Jo, bet tu, seni, tu nesijaudink, jisai kalėjime neturės interneto, jį kalėjime nėra interneto. Jo. Nėra niekaip gavę kalėjime narkotikų, interneto, dirbtinės ir batų. Ir tikrai visa Lietuva jau nepamatė to vaizdo įrašo, kaip Kandrotas tam pačiam kalėjime telefonu nufilmuota buvo krikštymas. Ir filmuoja, kaip Kandrotas daužo, kaip šitas, kaip Lopinskas, treniruoja sieną. Po 2 metų visą raumeningą tatuiruotą. Jo, gal Lietuvos policija galėtų man atsakyti, kaip Lopinskas apdeitina savo Facebook'o profilio nuotrauką. O klausykit, turim klausimą. Mhm. Taip. O tai, kad celofaną dūkino kalėjime? Taip. Bent jau tą dieną. Nežinau, ar vėliau dūkino, bet tą dieną. Nu... Kas mums iš to? Mums tai nieko iš to. Bet tai kodėl mes tada taip noriai dalinamės to video? Koks mums skirtumas iš esmės? Aš tai nesidalinau to video. Žmonės, o kas dalinas... jau pasidalino? Žmonės dalinasi to video. Malinauskas? Nu tai jie žaidžia vienas su kitu silpnybėmis. Nu, tipo, šitas celofanas kažką pasako apie Malinauską, nes ten žino kažkokį insaidą. Nu tai Malinauskas, aišku, gavo spets dalyką. Nu tikrai, nu nes... Pirma, turbūt nežinia, kiek ten apskritai tų žmonių taip krikštėjo, nes nežinia, ar jį ten vieną, ar ten kaip krikštynos visiems tokios buvo šitiem naujiem. 5, man atrodo. Tai šitas. Tuo metu. Ir... Bet jį 5 tuo metu, bet jam buvo skirta labai daug dėmesio, bet then again, vienas žmogus, jeigu žiūrėsit tą video, jeigu pamatysumėt tą video HD formatu, tai ten, kur yra pririštas Kandrotas prie ten, nepamenu, stalo paremto, tai šalia jam po kairę yra bičas uždarytas į va tokio dydžio
narvą, kalimuką, to, nu tipo tokį. Brother kaip, Bilo. Tai va, tiesiog uždarytas, kas aš manau yra, nu dar, nu tipo. Jo, bet ir nenuteisi už tai, kad už tai, kad suvaržiai žmogaus laisvę, kai jau esi kalėjime. Kai jau esi kalėjime. Ne, bet tiesiog sakau, kad ar nėra tipo duchiškiau būt tam mažam narvelėje. Kalėjimo zrazas. Nu, tam mažam, nu, tai gal, ten, gal ten netgi, kalėjimo matrioškė, va, gal ten netgi kalėjimo čičenica, tai gal ten... Oi, kaip polio, prašau, duok dar kultūros. Kalėjimo čičenica. Čičenica. Vat, tai ten tiesiog, man atrodo, 5 žmonės tame vaizdo įraše yra pakrikštėmi tai tą dieną, bet jam išskiriama išskirtinai daug dėmesio. Kodėl? Neaišku, nežinau, čia gal galėtų kažkas pakomentuoti. O kodėl dalinasi, tai jom, Dominikas teisingai atsakė, nu čia toksai gal... Jo kietumo paneigimas. Jo, bandymas jį, nu, parodyti tokioj, vat, žinai. Ir daugelis žmonių turbūt, kurie ypatingai galbūt pyksta ant jo, tada pradeda šėrintis, nes tai confirmation bias, tada man yra, nes vat, o va, jisai toksai. O ten iki galo tos istorijos tikrai nieks nežino, manau. Nes jisai, su pasididžiavimu nešioja celofanas klišką. Kokio galo, kokios istorijos. Nu, ten yra krikštynos, aš manau, kad ten nėra labai daug kažkokio papildomo. Jo, bet klausimas, į kokią tu ten kastą tada nueini. Nu, dar tas taip. Bet... Nes tikrai, jeigu atvaro kažkoks tai tenais bet rimtas, noriu pakcentuot, tavęs nekrikštis niekas jo, jeigu tenais. Jeigu tu labai smarkiai, aš tiesiog noriu gal pakcentuot, kad jeigu tu labai smarkiai varai ant to arklio, kad tipo, va, pažiūrėk, kaip jį ten duchino, tai vis tiek reikia turėtų minį, kad ten krikštynos, duchina ten daugą ir per tas krikštynos duchino ne į vieną. Nu, tipo, nereik čia labai persistengti su to, kad jį ten duchino, o kad jį ten tą dieną paduchino, nu tai jo, matės, bet tai tipo, krikštynos, aš kažkaip neperspaudžiu labai to tipo vaizdo įrašo. Žinoma, man jisai yra liurbis dėl savo, ne dėl to, kad jis va ten va tai va buvo apipiltas ten kažkokiais šitais muilais. Gerė žalia kiaušinė, man jis yra liurbis dėl to, kad jis yra bailys ir melagis, o dėl, nu, laisvėj, o ne dėl to, kad kas ten, žinai, įvyko. Tai, gerai, bet jis nėra šiaip tik tai va tiesiog atsiradę žmogus iš niekur, jis kažką turi gerai daryti, ką jis daro tada gerai, kas yra jo sėkmės paslaptis? Nu, nuo 2007 metų bent jisai labai neblogai pasisavina pinigus ir turi labai daug neaiškių finansinių šaltinių. Jo, bet jisai ir savinasi dėl kažkokios chvatkės. Kaip? Jis dėl kažkokios chvatkės savinasi tas šaibas. Jis nėra toks populiarus dėl to, kad... Prašau apibrėžti chvatkę. Nu, jis turi kažkokių... Apsukrumą. Apsukrumą įgūdžių kažkokių tai kažkokiai. Ai, nu tai aišku turi. Mhm. Aš bandžiau pagalvoti apie celofaną ir jo sėkmės priežastį. Mm-hmm. Tai bet sėkmė, jis... bet dvi sėkmės, apie kurią tu sėkmė kalbė. Ar iš populiarėjimo ir aktualumo įgavimo. Jis populiarus, aktualus. Ne, tai gerai. Mano nuomonė tiek, kiek jis gavo tai gerai, nes, nu, kredis tiesiog, už viską, jis nėra tiek svarbus Lietuvoje. Jis visiškai nėra svarbus Lietuvoje, bet ką turiu... Aš tiesiog norėjau pastikslinti, nes Dominikas kalba apie... Tipo, jeigu mes kalbam apie apsukrumą, ar save pateikti va dabar, kaip jis yra garsus, ar finansinėse. Ne, kalbam ne apie varkės, bet apie reikšmę visuomenį ir žinias. Sorry, ne apie varkės, taip. Supratau. Nu. Jo. Nu, nes varkės, tai už jas jis yra pagautas, jos blogas. Jo. Tai jis yra žiauriai tinkamas flashint savo vertybės. Nes iš esmės kiekvienas kontaktas tavo su celofanu yra parodymas, kad tu nesi celofanas. Ir visą laiką šitas dalykas buvo, visą laiką aikštėjai buvo mėtamas vagis, prievartautojas, miesto ir visi mesdami akmenį rodė, kad jie nėra prievartautojai. Geras pastebėjimas. Ir jis yra žiauriai, žiauriai palankus taikinys, nes niekas nepasakys, kad celofanas yra normalus. Mhm. Man dar, kas iš jo labai vienas dalykas yra naglumas, pasirašiau. Jo sarmatos neturėjimas įlysti į belek, vat, nu, tipo, nu, vat, atvažiuosi plungę. Nu, vat, bičas, nieks daugiau taip nedaro. Kitas dalykas, jis netrodo fiziškai pajėgus. Ne, aš norėjau pasakyti, man tai labai daug žaidžia, nu, jeigu kalbam apie tą jo populiarumą, ypač žinant jo sėkėjus, žinant jo elektoratą, o per jo komentarus turbūt net jis pats nėra tiek prasėjęs, kiek man yra tekę prasėjti, tai man, pavyzdžiui, labai, man atrodo, labai rezonuoja su jo auditorija tas, kad jis yra super turbo vidutinis žmogus optiškai, nu kaip čia, optiklai šnekas. Tai yra, jis yra žiauriai realiai. Dėl labai jokiai, super vidutinis optiškai žmogus. Nu, taip žinia, vizualiai. Iš išvaizdos irgi. Vizualiai, paprastas bahūras. Bet aš kalbu ne tik, kad iš jo išvaizdos, bet ir iš bendro freimo turiu omeny, kad turi du vaikus, žmona, mama visą laiką šalia, namas vat prie laikinosios sostinės, jis pats, nežinau, ten 1,72 m, va paprastas bišas, nei užsikačialinės, nei pasportavęs. Neatrodo pavojingas visiškai. Suokiniai, nu, tam prasme, toks visiškai vidutinis pilietis tiesiog atrodo. Ir tai, man atrodo, labai smarkiai įžeidžia jo visą personažą. Relatability, okay. Tuo pačiu žmonės iš Kauno
labai aiškiai atpažįsta jo tipažą. Jis yra tas toksai smulkus manipuliatorius sistema, kur galima. Nes yra tas toksai... Hasleris. Kauno rajono Haslerio vaibas. Ačiū būtinai Kauno vaibas. Nu, jis yra toks nuo labai senai, nuo, pavyzdžiui, kedžiai kokie, žinai, tie visokie tokie kailinių žverelių pardavėjai, tada striukių važiuotojai, mėgstinių pirkėjai iš Maskvos, kur veždavosi. Tokie 90-ųjų apsukruolis, kuris vat, visiškai bendina į savo pusę tokius smulkius įstatymus. Tokius iš esmės jis nepasidarys ten 20 lemų neprasuks varkės, bet jisai 10 kartų po 5000 eurų nupizins iš kažkur. Jo, ar ten gaus pašalpėlę, ar ten nusirašys kažkur kažką, jo. Nu taip. Okay. Jo apsirengimas yra labai tipažiškas, jis naudoja Ralph Lauren polo, jis naudoja... Jo, tai vat visas tas jo toks bendras, bendras prekinis ženklas yra toks labai super vidutinis žmogus. Šukuosena yra visiškai etaloninis vidutinis Kauno rajono. Visiškai. Galėtų jisai... mašinom prekiaut, galėtų remontų lietuvės turėt. Galėtų draudimais tai... prekiaut, galėtų jo, man of the people. Visiškai man of the people atrodo. Bet jis turi vieną žiauri gerą savybę, kurios jam biškį galima pavydėti. Jis visą laiką yra dramoje. Jis visą laiką dramaturginiam veiksme yra. Jis visą laiką yra su kažko konflikte. Tai jis savybė susirast konfliktą. Savybė susirast konfliktą. Ir jis visą laiką iš savo pusės visą laiką pančiapina. Jis išsirenka. Taip, jo. Kažkokia ir po to iš čia neišeisit su manim paprastu žmogum pašnekėt. Tai aš turiu va apie pančapinimą geras silpnybių pajautimas. Ir aš manau, kad jis iš zonos šitą turi. Nu, kažkiek yra sustiprėję, kur tu turi exploitin žmogaus, turi, gali nebūtinai paspaust, bet žinot, kaip reit prie žmogaus, kad jis, pavyzdžiui, negalėtų atsisakyti arba, pavyzdžiui, negalėtų išėjti. Aš sakyčiau situacijos silpnybę labiau, nes nu, ar, jeigu kalbam apie, tarkim, Stonkų, tai nu, jis viens ant vieno silpnybių nelabai turėtų prieš Kandrotą, bet Kandrotas labai gerai sužaidė situacijoje ir pačioje situacijoje išvelgia būdą, kaip nes aš kaip, manau, kad jis įtarė, jis turėjo abu variantus ir jis, manau, įtarė, kad Stonkus neišeis. Tai, man atrodo, šiaip, tas įtarimas, ar išeis ar ne, man tai atrodo, kad būtų dar labiau Kandrotui pasisekė, jeigu Stonkus būtų išėjęs. Ir man atrodo, kad Kandrotas vaučino, tiksliau, visus savo pinigus statė ant to, kad išeis, ar kad išeis susitikt Stonku, bet jam dar ir pasisekė. Labai daug, jam labai pasisekė, kad neišėjo. Aš tai manau, kad jam būtų labai gerai, jeigu ir būtų išėjęs. Kodėl? Nu, nes tada su tavim šneka, tave konfrontina, nes jeigu jau ateitų šnekėtis, tai tada... Bet supranti, reikia suprasti, kokie, ant kiek visiškai brain dead yra auditorija, kuriai transliuoja Kandrotas. Ta prasme... Nu, visi iki vieno, visi sėdi tie žmonės ir visi tipo nesupranta nieko. Jie tipo, nu, tipo tie žmonės, kurie žiūri celofaną, visi tipo debilai. Taip. Tie 5000 tie, tipo laiką, kur laiko, tie, kurie kur įseka, laimą, tai visiškai absoliučiai faktas. Tai prasme, tai sakau, nieks nėra tiek perėjęs jo komentą. Nesutiksiu, niekada nesutiksiu, kad Lietuvoje belė kokią didelę auditoriją turinti žmogus, kad ir koks jis polarizuojantis, visus turi aplinkui save debilus. Neįmanoma, mano akimis. Nu, ta prasme, tai jeigu, kaip čia pasakyti, žmogus savo auditorijai Kandrotas gali įteikti ir parduoti absoliučiai bet ką. Jisai save ką tik pardavė kaip politinį kalinį, kas apskritai yra, nu, tu turi būti absoliutus debilas, kad tikėtum šitą nesąmonę. Bet tu nuvertini, kad žmonės playing along. Jo. Žmonės jaučiasi grupė, žmonės jaučiasi kartu manipuliuojantį sistemą ir kai apsimeta jis politiniu kaliniu, jie apsimeta, kad tiki, jog jis politinis kalinys ir taip tada daro spaudimą Lietuvos institucijoms. Tai, nu, yra, tai čia toks tai tipo, būti, aš pašikau ant tai yra... senos ironiškai, bet viskas buvo ironiškai. Ne ironiškai, tai yra kryptingas veikimas jo. Ne, nu, tai tu sakai, jie apsimeta. Taip. Arba yra tikėjimas kozu, dar yra toks dalykas, kai tu esi, pavyzdžiui, tiek kažkokiu būdu nuskriaustas dėl savęs čia, arba dėl mes, kita. Čia mes bendro taško tikrai nerasim. Ne, jeigu tu tiki tais blėniais, kurios tau aiškina Kandrotas, tai arba tu esi... Bet tu neturi, arba... neturi tikėti, kad jį followintum. Pats Kandrotas neturi tikėti tuo, ką jisai sako. Jis neturi. Jeigu tai, ką jisai sako, ne, tai... tarnavo kažkokiam jo susikurtam kozui. Tai taip, aišku. Tai taip, nu. Tai, tai jeigu žmonės... Čia nėra exclusively, nu, tipo, taip, bet tai nereiškia, kad žmonės yra gyvūnai kaip avis, kurie, tipo, paskui jį bėga, jis vienas yra mastermindas. Tai ne, bet jeigu, pavyzdžiui, tu leidėsi lengvai, nu gerai, tai gal tada mums labai smarkiai reikia apsibrėžti debilą arba idiotą. Jeigu tu leidėsi labai lengvai manipuliuojamas ir tu įtiki visais jo melais, tai gal tu, nu, nesi piktybiškai idiotas ir piktybiškai debilas, bet tu esi, nu, nežinau, nes vėlgi mes neapsibrėžėm šito savokos. Bet jeigu tu esi tiesiog iš tokių gyvenimiškų sąlygų, sumetimų, bendro
nežinau, ekonominio, socialinio išprusimo, nu tai ir tave taip yra lengva palenkti. Nu tai turbūt, kad tavęs negalima klasifikuoti kaip debilo ar idioto, tiesiog nu tu esi šiek tiek labiau unfortunate žmogus, kuris negali kritiškai atsirinkti tam tikros informacijos ir tu esi va dabar įtikėjęs visų to, ką tavo įtikėjai. Aš labai noriu pasakyti, kad tu, Pauliu, pradėtum klausyti, ką mes sakom. Nes mes neprieštraujam tavo versijai, mes sakome, kad gali būti žmonės, kurie pleina along su juo, kurie... Nu tai kurie yra tipo prieš sistemą. Kurie yra prieš sistemą ir kuriems šita priemonė, kad jisai ten yra teisiamas, kad jisai rėkauja, kad su juo susidoroja ir panašiai. Tai gerai, supranta, kad su juo nesusidoroja, tai gerai, bet jie pleina along. Tai gerai, jie nėra, dalis. Tai gerai, jie nėra tie, kurie jo įtikėja, nes tu juo gali visiškai netikėti. Tai gerai, tai yra ir tokia dalis. Tai ką? Tai jie nėra debilai. Tai bet visas šitas premisas buvo tik nuo to, kad mes aiškinam, jog Stonkaus išėjimas prieš tuos žmonės Kandroto nebūtų naudingas. Tai prieš debilus būtų naudingas, nes Kandrotas įteiktų bet ką, o tie, kas jau yra kas yra nedebilai ir kas yra pasirašę Kandroto melui, jiems irgi būtų tikęs tas variantas. Ką reiškia? Kuo? Mes tai paprastai suklasifikuojam šitos žmonės, nes taip pat yra žmonių. Gerai, įsivaizduokim, tu sėdi ir tau kažkas negerai. Nes ką aš noriu pakcentuoti? Aš prašau. Tie žmonės, kurie yra pasirašę Kandroto aš tave penktą kartą pertraukiu. Tie, kas yra pasirašę Kandroto naratyvui, nėra nieko, ką pasakytų ar padarytų Stonkus, kas galėtų juos patraukti nuo Kandroto. Va, tik tą noriu akcentuoti. Dėl to jo išėjimas nieko nepakeistų iš esmės. Mes pradedam ne nuo tos vietos biškė. Yra tų žmonių, kurie yra ta piktybinė supūvelių dalis kažkokia, tai kurios pafotkina bedančiai. Aš tikiu, kad kažkas pleina long pateisindamas save, bet taip pat yra žmogus, kuris sėdi, pavyzdžiui, ir jam kažkas negerai ir jisai nežino, kas yra negerai. Nu va, tu sėdi ir tu, pavyzdžiui, negali sudėti žodžius, kodėl, pavyzdžiui, tau nesigauna daugiau uždirbti, kodėl tu ten tam tikram sluoksnį visą laiką sukiesi, kodėl visą laiką tau šitas dalykas yra ir ateina bičas su atsakymais. Dažniausiai tai būna susijęs su patiriamu neteisybės jausmu. Jo, ir ateina žiauriai relatable bičas, kurį tu pats apibūdinai, kuris ateina ir sako, žiūrėk, aš gal net ir pats netobuliausias, bet aš tau vat parodysiu, kad yra šitas. Ir tada tu gauni iš karto tokį kaip šviesos prošvaistę dalyką. Ir tu pats tikrai esi matęs, kaip žmonės lengvai pradeda gint savo kandidatą. Žinai, tipo, mūsų geriausias visą kitą. Mes ir nebetaišnekam, aš viskam šitam pritariu. Bet tai tu negali šitų tada žmonių, tipo, sakyti, kad jie visi kažkokie tai nesusipratėliai ir dar kažkas. Čia tas pats, kaip mes sakyt, jau net nebetaišnekam. Esmė, visas premisas išėjo, visi tie debilai mano išėjo tik iš to, kad tu sakei, kad jeigu Stonkus būtų išėjęs, tai čia būtų kažkaip blogiau Kandrotui. Aš su to tiesiog nesutinku. Kodėl? Kalėminės panetkinės. Kandrotas yra kalėminis bičas ir Stonkus podcastuose stato kalėminį dalyką. Jis ateina, sako, mes nueisim ir pasipizdinsim. Čia yra kaip šuliai, tu ateidavai, tai pasakai paškitą. Tu man paaiškink tada, kodėl geriau yra, kodėl tiksliau Kandrotui būtų buvę blogiau, jeigu Stonkus būtų išėjęs. Todėl, kad jis būtų pakolinęs jo blefą. Nes Kandrotas... Kokį pakolinęs blefą? Todėl, kad... Kandrotui reikia akistatos. Tai ir sakau, jam Kandrotui būtų buvę blogiau. Nes Stonkus būtų atsistojęs už savo tą dalyką, kuris pasakė, jis būtų pastovęs už bazarą. Stonkus tai būtų stipresnis. Nes tu supranti, kad Kandrotas pas Stonku irgi nesugalvoja pats tai atvarėti. Aš manau, kad pavyzdžiui, Stonkui būtų buvę, Stonkus prekiniam ženklui būtų buvę geriau ir stipriau, jeigu jis būtų išėjęs. Ne, labai daug tų žmonių, kurie gyvena šitom panetkėm, netgi iš mūsų mokyklos laikų, jiem tai būtų respekto ženklas. Tu prisikalbi prieš kitą šulę, atvažiuoja bahurai prie tavęs ir jeigu tu neišeini ir sakai, manęs mama neišleidžia. Tu iškart pralaimėjai. Tu pralaimėjai. Bet jeigu tu išeini ir kad ir kas tau nutinka, tu stovėjai už save, tada tu šitą dalyką, tu esi tada. O dabar Kandrotas gauna... Tai aš ką tik pasakiau, kad Stonkui būtų geriau buvę išeit. Ne, tu sakai, Kandrotui būtų buvę geriau išeit. Nes būtų konfliktas. Taip. Nes jis būtų išlošęs konfliktą. Aš sakiau, kad... tu ką tik mano ir Stonkos argumentą irgi numušė. Aš pasakiau, kad tai gerai, iš naujo, mes sutinkam, kad jeigu būtų išėjęs Stonkus, Stonkui būtų buvo geriau. Taip ar ne? Taip. Taip, gerai. Ir aš nematau, kaip būtų situacija daug blogesnė Kandrotui, jeigu Stonkus irgi būtų išėjęs. Nes tai, kaip aš matau Kandroto auditoriją ir tai, ką daro Kandrotas, jam čia iš vis beveik nebuvo variantų pralošti. Iš vis. Uh-huh. Va, ką aš noriu pasakyti. Taip, taip. Tai ir sakau, tai, kad jis neišėjo, jam buvo labai gerai. Nes jisai bet jeigu būtų išėjo, būtų buvo taip pat gerai. Ne. Nu, aš tai manau, kad taip. Todėl, kad tu nori tą žmogų, pas kurį tu ateini, ir tu sakai, draugeliu, einam, parodysim jam, kad jisai duchas, jeigu tu pasietvarai, tu nori, kad jis neišeitų, nes jis tada apsimyžęs. Ir jis krenta visuomenės akyse, bet jeigu jis išeina, jis nekrenta arba kyla aukštyn. Tai jis išeina tada ir tada mes turime visiškai...
Tada mes turime antrą diskurso dalį, kas jau vyksta po to, kai išeina. Tai ir aš manau, kad Kanrotas yra tiek apsukrus, kad ir tą jo išeimą būtų panaudojęs taip, kad jam būtų vis tiek buvę, būtų buvę gerai. Viskas, va ką aš noriu pasakyti. Nes kai jisai konfrontavo su Tapinu Ukmergėje, tai jis vis tiek tai visiškai pavertė ir išvertė į, kad Tapinas duchas ir aš ją pavariau ir va, aš konfrontavau jį ir mes pasišnekėjom ir dabar Tapinas manęs klauso. Jisai net ir konfrontaciją vedės. Bet mes su tavim nešnekam dabar apie tai, kad Tapinas neišlinda iš mašinos. Va čia yra, that's the thing, tai yra pasamoninis dalykas. Nes Tapinas išėjo. Tapinas išėjo, o jie išėjo. Tai, ta prasme, tai aš sakau, kad jeigu būtų, Kanrotas iš toj situacijoje neturėjo lūs situacijos, va, viskas, va ką aš norėjau pasakyti. Jis turėjo, jeigu Stonkus vien... būtų išėjęs, jo nebijodamas ir būtų nesusimušęs. Nesusimušęs, būtų... mes... pavyzdžiui, užvartęs ant bazaro. Ir pavyzdžiui, įsivaizduokim, gerai, modelinė situacija. Nu, tai Stonkus tai, išeina, tai dabar gerai, kuri, pabandom. Tai dabar tu tiesiog, kuri, tai gerai, tai dabar išeina Stonkus. Ne, pašneka su celofanu, pavaro ant bajerio, nes Stonkus gali labai gerai užvartyti ir turi žiauri gerą reakciją. Ir su tai žmonėm, kurie ateina, tie žmonės jį pasižiūri, kad jis išėjo ir su jais pasišnekėjo. Tai yra visiška pergalė, tai yra ultimate, ką tu gali pasiekti tokiam konfrontacijai. Ir tada mažėja iki to, kad tu tiesiog būsi išėjęs, bet tu vis tiek liksi apie žodžiu, nulį, o dabar labai, labai skirtingai matom šitos, mes tiesiog labai skirtingai matom šitos dalykus, nes aš žinau, kaip Kanrotas gali visą turinį, kurį jisai padaro, kaip jisai jį perteikė savo auditorijai ir nu, tiesiog aš manau, šitoje situacijoje jam nebuvo pralaimėjimo situacijos. Tai gerai, Pauliau, tada o kurioje vietoje reikia nustot konfrontuot su... su Kanrotas, taip? Jo, kada... Su Kanrotu. Tai kada, tu per kada savo podcastą gali jį, tipo, callint ir, tipo, vanot jį, bet tada tu jau gyvai su juo nebeturi susitikt. Kam reikia? Nesuprantu sąlygos. Sąlyga yra tokia. Nu, tipo, mes visi suprantam, kad Kanrotas yra purvinas dalykas. No. Jis yra teisiamas, jis ten turi už savęs kažkokius tai žmonės, kurie jį followina, ir tai nėra moralė ar tiesa, kurią mes suprantam, vat mūsų visuomenės dalis. Bet jūs vis tiek jį kolinat visi per internetą. Jūs apie prieškim, darot, kas tai yra jūs? Jūs, nu, tipo, Stonkus, tu, Malinauskas, nežinau, kas dar buvo su Kanrotu. Tapinas. Nu, tai Tapinas. Nu, tai tu gali, tipo, tu supranti, kad Kanrotas yra škvarnas, ne? Nu, tipo, tu tepiesi juo, bet tai kodėl jūs tada kibinat jį per internetą? Nes jis ir pats daro tą patį, bet jis yra realiai jūsų reakcija į jį. Nes dėl to, kad jūs darėt apie jį video ir dėl to, kad Tapinas darė apie jį tipo reportažus ir dėl to, kad Malinauskas jį analizavo, jį pradėjo kviesti teliką. Nes jisai socialiniuose tinkluose pasidarė per influencerius šituos toks didelis, kad telikas nebegalėjo jo ignoruoti, nes jisai žmonėms pasidarė įdomus. Ir tuo pačiu kita klausimo dalis, kiek tu gali... Čia nebuvo klausimo, čia buvo teiginis, kur aš sutinku. Kiek tu an jo gali dėti savo podcast'e? Ir kodėl mes tada atribuojam podcastą ir gyvą susitikimą. Nes žinai, nes tu po podcastą... O tai nelabai sundu, prie ko čia nes šitas Stonkus ir jo konfliktas nebuvo toksai, kad jis yra, egzistuoja Stonkus ir Kanrotas susigalvoja atvaryti pas Stonkų spektaklį. Ne, tai buvo tipo per vėl tie patys podcastą, tipo, tai, taip, nu, pasakyti dalykai apie celofaną. Nu. Nu ir tipo, jie buvo tose panetkių rėžiuose, nu. Pagal kurios panetkių rėžius jis tada sureagavo atvažiavimu į Mažeikius. Nu. Taip. No. Tai kurio klausimą aš nesuprantu? Klausimas yra, tai nahui tada tipo, eiti panetkės, jeigu tu paskui neišlendi. Tai čia Stonkus reikėtų paklausti. Tai tada, kodėl mes turėjom tokį stiprų naratyvą, kad gerai, kad jis neišėjo. Kaip? Kodėl mes turim tokį stiprų naratyvą, kad gerai, kad Stonkus neišėjo šnekėtis. Kodėl tai yra gerai, jeigu mes sutinkam... Nes jūs sutinkam... užsirašė čia, kad apie tai reikia pašnekėti, nesuprantu, kodėl tai nėra stiprus naratyvas, prie ko čia nu, tiesiog nu, mes diskusiją turim. Nu, tipo, stipri pusė buvo. Apskritai, mes kyla, apie visą šitą buvo labai stipri mintis, kad ne, tai yra gerai, analizuojam, kad... Tai mes analizuojam situaciją tiesiog, taip. Tai čia, nu, tai kas čia tokio. O kokios tu nuomonės tada esi? Apie ką? Apie tai, ar turėjo, ar neturėjo išėjai žmogus? Nu, ką aš žinau, nu, tai ta prasme, nu, turbūt būtų buvę Stonkaus brandui būtų buvę geriau, jeigu jis būtų išėjęs Stonkaus prekiniam ženklui, vadinkim gal taip. Ir viskas. Ok, nu, tai mes tą turbūt bandom ir pasakyti. Nu, tai aš šitas visiškai sutinku. Jeigu mes nusistatom visi panetkės, mes negalim iš jų išeiti už podcast'o ribų. Ir vat, būtent, ką Jonas yra apibrėžę, kad tipo, tai taip, tai tų panetkių rėžius nustatė Stonkus iš esmės, nu ir jas, kaip kad moka, Kanrotas puikiai įžaidė, o kas liečia ten, tarkim, ar mane, ar Skirmantą, ar ten dar kažką, tai pavyzdžiui irgi. Aš, iš vis, ką reiškia, kad aš dariau kažką apie jį ar ne, aš mano vaizdo įrašas yra taip apie Kanrotą, kad žmonės suprastų, kas tai per žmogus, tiesiog bendras kontekstas, kas tai per žmogus ir ko aš su juo susijęs, arba ta visa situacija, kaip aš su juo buvau susivėlęs į situaciją.
Bet jeigu, bet tu, tiesiog tu iškėlė tokį klausimą, kad maždaug, o tai koks tada, kodėl mes atskiriam podcastą ir atskiriam gyvo susitikimą? Tai aš tai nematau, kaip šešvis yra susiję dalykai mano, tarkim, atžvilgiu. Stonkaus atveju jo, nes Stonkus ten vos neina muštis, o kai jau reikia muštis, nesimuša. Aš tai ir neturiu ką jam pasakyti Kandortui ir neturiu kaip su juo konfrontuot. Man to nereikia, nes mano ir turinio rėmas ir buvo tiesiog papasakot, kas tai buvo per istoriją. Nes beje, buvo vienas jokingas bairis. Nu, jis pats pradėjo, tu jam atsakėjai. Aš kai išleidau tą vaizdo įrašą, man vienas bičas toks parašė, kuris mane išsinai seka, nes ten daug būna replainai ir sako, tu seniu, tai kame problemos? Tai, nu, ten toks irgi toks biški pasportavęs bičiukas. Aha. Sako, seniu, tai kame problemos? Čia pažiūrėjau tavo tą video. Tai aš pažįstu Kandrotą, tai galiu jūs suvesti, pakalbėsit. Fucking apie ką? Nu, tipo, aš neturiu ką jam pasakyti ir jis turbūt norėtų tos konfrontacijos, nes galėtų įsidėti kanalą ir ha, demiko, bet aš realiai neturiu ką jam pasakyti. Aš tiesiog, tai ką aš esu išdėstęs savo vaizdu įrašę, tai yra viskas, ką aš norėjau pasakyti. Aš daugiau neturiu, ten yra faktai apie jį, koks tai yra žmogus, yra mano nuomonė apie jį ir yra įvykis, ir tiksliau pagrįsta ta nuomonė, kodėl jis yra tokia, ir yra įvykis, kuris mus sieja, gal vadinkim taip. Ir viskas. Bet, tipo, tas susitikti, tipo, ir ką aš jam pasakyčiau, literaliai, ką aš pasakyčiau šitam sociopatui Melagiui. Aš jam nieko negaliu pasakyti ir aš nieko iš jo nenoriu išgirsti, nu, tipo, žinai. O kodėl jisai pasakė, kodėl jis tą bounty išleido, kad nupurkšt tave reikia? Dėl ko? Dėl to, kad minėjęs tata? Ne, aš komentarą vieną buvau parašęs po jo šituo vienu postu. Ką parašėjai? Parašiau, jisai buvo pasidalinęsgi, kad per 2 mėnesius, mano vaizdai yra šiai viskas yra šiai paaiškinta, bet tai, žodžiu, trumpai, jisai buvo pasidalinęs, kad per 2 mėnesius savo Patreon'e surinko 117 eurų paramos, kas yra jokinga, sutikim, ir aš parašiau komentarą, kad taigi buvai tiek nuknysęs, ką negali iš šitų babkių operuoti, nu ir jis labai įsižydė ir tada va, padarė šitą bairį. Įbėgai. Iš esmės, o absoliučiai teisingai, kad šitą tai aš pradėjau irgi lygiai taip pat. Nu, jis įsuko jau čia iki maksimaliai visą tą dalyką. Tai tada natūralu, kad po video kažkada ateis bičas, kuris tau parašys, sakys, tai eik, tipo, susipažink. Nu, tipo, natūralu, ne, kad nu, tipo, atsirado toks vienas, jo, buvo, bet tiesiog sakau, kad, nu, ne visada, nu, bet čia tiesiog žaidžiant į Jono vieną tą repliką, kad kodėl mes atskiriam podcastą nuo susitikimo, tai aš manau, kad tai gali būti absoliučiai atskiri dalykai, bet ne Stonkaus kontekste. Taip, okay, ten jisai jau, supranti, ką nori pasakyti. Fair enough, jeigu tu, tipo, žaidi pagal civilizuotų žmonių taisyklės, tu neprivalai žaist pagal jo, jeigu tu nuo pat pradžių esi civilizuotas žmogus. Nu, taip, tas civilizuotumas, aišku, irgi jo, aš suprantu, bet mūsų pačių. Bet vis tiek, pavyzdžiui, net ir pas Malinauską, žiūrint video apie celofaną, nu yra panetkių dalykas. Visur yra taip. Tos kalėjimo panetkių dalykas. Ir tai, kad tipo, pažiūrėkit, jis kalėjime buvo duchas, kai tu pats nesi kalėjime bachūras. Žinai? Tu jau perduodi visiems, kad pagal tas taisyklės jis yra pažemintas. Žinai, tu perdavini į kalėjimo taisyklės. Nes nu, taip, iš esmės, na. Man pavyzdžiui, jokio skirtumo, kas vyksta kalėjime. Ne, tai aš tą ir sakiau, aš tą ir akcentavau, kai mes kalbėjom apie tas krikštynas, kad tipo, jeigu ir aš sakau, kad Kandrotas yra liurbis, tai visai ne dėl to, ten video ar kad jį ten kažką ten tam kalėjime, ten duchino ar neduchino, ką žinau, gal ten šiaip vis pirma tiesiog priminsiu buvo krikštynos, visi, man atrodo, jas turi praeit. Tai čia tiek. Tai jo, aš tai manau, kad jeigu tu bandai nuleisti diskursą į kalėjimo panetkes, tai tu tada tampi tų kalėjimo panetkių dalimi. Nu, ir iš karto pralaiminės kalėjimo panetkėse Kandrotas bus stipresnis. Būtent, jo, nes ten jau dabar antrą kartą. Taip. Taip, tai vat. Thank you. Labai ačiū. Jo, nu va, žiūrėk. Užkrėm karstą. Priejam kažko. Taip, pagaliau priejam. Pauliau, hit me. Pagaliau, ble, zaibės. Patiko. Tu pirmą kartą debatuose dalyvai. Taip. O Jezau, susikiškit servetėlės į savo klinus atgal. Tu pirmą kartą debatuose įkrūt. Kaip driežai nuo šaukšto. Aš paprastas, aš buvau baronkos ir medus. Kalbant apie dalykus nuo šaukšto, ai dar ne dabar. Gerai, o ką mums kaip Lietuvai reiškia Kandroto atsisėdimas į kalėjimą? Nes aš manau, kad mes turėsim proper kankinį. Mes turėsim lengviau pasiekiamą. Nes kažkaip Henriko daktarą jam ten prikūrė dainų visokio Ostapenko, jis tokiu tapo, bet kažkaip tokio gal jis buvo kažkaip. O kodėl aš manau, kad neturėsim. Nes žmonės, vat tie neutralų žmonės, tokie tarkim kaip aš ar tu, kur stengiasi nedalyvauti ir žiūrėti kritiškai, tu jauti, kad jis meluoja. Tu jauti, kad jis net
Nes žinai, būna žmonės pamišę, kurie eina už kozą, ir tu matai, kad žmogus nuoširdžiai pamišęs eina už kozą. O šitas jo politinė tremtinystė ir politinė kalinystė yra tiesiog outright bullshitas. Jis nuteistas už dalykus, kuriuos padarė dar būdamas ne politikoj, ir tiesiog tampėsi dalykai, tampėsi bylos. Ten, aš nežinau, vilkino, nevilkino, bet irgi yra visokios procedūros. Čia šiaip yra 2017 byla, jinai buvo šiek tiek vilkinta, nes ten buvo sudėtos dvi bylos ir tada buvo dar metai, lygiai metai apeliacinis procesas. Tai čia prieš pandeminis dar dalykas. 2017 čia bairiai iš viso. Jo, tai tiesiog jis ne už tai, kad jis celofanas, kurį mes žinom, nuteistas. Jo, bet gerai, bet tai, kad jisai stumė bullshitą, ar tai reiškia, nu, vat kaip sako, ar jis bus apdainuotas, tai bet vis tiek gali būti, nu, jis stumė bullshitą jo. Bet aš manau, nebus. Kodėl? Aš manau, kad nepakankamas simbolis, kad jis būtų apdainuotas. Jis yra vienas iš, jis yra labai agresyvus, bet aš manau, kad jis netapo judėjimo simboliu, kaip kad buvo, pavyzdžiui, Venskienė judėjimo simboliu. Nu, sunku būti Europos Sąjungos valstybei, kuri nėra ten kokia, nežinau, Vengrija ar Lenkija, politinių kalinių. Nu, ką tu, tu pavaim grobstas, nu ką tu apipisi? Štai. Bet grįžtant prie šito, man atrodo, kad šiek tiek gal devalvavai, nėra tokio žodžio, Anderselinai gal... Check the brains on this one. Man atrodo, kad biškiai Anderselinai gal daktarą, nu jis toks kaip ir yra šiek tiek vis tiek apdainuotas. Nu jisai tapo kažkokio... Bet jis labiau memas toks. Ne, nu jis toks šiai kultūrai... Ostapenko jam dainą padarė, jisai tapo tokiu išleiskit daktarą. Jisai tokį įgavo kažkada nepolitinę. Jisai kalėjimo sistemą bent tris kartus yra laimėjęs kokį teismą ten. Bet čia toksai labai, va, apie teismus vėliau galėsim pašnekėti prieš Lietuvą ir kalėjimų sistemą, bet Ostapenko turėjo tą zekiškos romantikos dalyką. Nėra kad žmonės, kurie normalų gyvenimą gyvena ne zekiškoj kultūroj, galvotų, kad daktaras kažkaip ten politinis kalinys. Iš tikrųjų būtų įdomi apklausa, nes yra tas posakis, netgi ten būdavo, kai ten daktaras... Kai daktaro laikais ten žmonės durų nerakindavo. Ir ten, jo, žinai, ten tas yra 90-tų. Politinis, ar ta dalis žmonių to amžiaus su ta romantika vis dar negalėtų tokio žmogus suromantizuoti pakankamą sluoksnį. Politinis kalinys jis nėra, bet, nu, bet kad ir sakai, kad ir memas. Memas tai čia, nu, taip, tokie kaip ir tai naujesniai, progresyviai kartais labiau yra memas, bet blemba vis tiek žinomas. Jisai žinomas, nu, taip. Ir jau šitai tai progresyvesniai kartai jis yra žinomas kaip tas memas. Nieks nesigilinsi tai, kiek jis ten pinigų nudžiovė ar kiek žmonių nužudė. Ir vis tiek gaunas, kad jis toks kainda išlieka romantizuotas. Nu, ta prasme, kad jis yra garsus, jis yra žinomas, ar ne? Ir nu, tipo, aš manau, kad... Nu, bet jisai... nelaiko jie niekas kankinio ar politinio. Ne, kankinio tai ne, kankinio tai tikrai ne. Jis, man atrodo, tiesiog, kad, tipo, va, čia mūsų Tonis Soprano. Čia jis, mūsų, mūsų Tonis Soprano. Jis yra tipo... įdomus tiek, kiek būna tik tokie buvęs mafijos bosas pasako, kaip nužudyti va. Tai aš tik norėjau pasakyti, kad kadangi kažkaip sąlyginai, aš sakyčiau, ilgai sugeba savo žinomumą išlaikyti daktaras, ir jo, visais ne politinis, visais ten ne vargšas, tiesiog, kad tipo mūsų Tonis Soprano, tai man tai kažkaip suteikė vilties blogai, tu žodžiu prasme, kad gal ir Kandratas galėtų kažkaip ilgai patampyti savo vardo žinomumą. Nu, Jonas sako ne, aš tik klausimą keliu. Aš manau, jis, nes aš tikėčiau, kad ne. Bet... Nei nusikalstamo pasaulį, nei kažkur kitur nepadarė, to nebuvo tiek svarbus, kiek tie žmonės, va, kurie tapo politikus. Jisai nei vienoje sferoje nepasižymėjo. Ne, jis nepasižymėjo iki galo maksimaliai. Tai. Bet yra antivaldžia tipo. Jis yra antisisteminis. Ir niekas geriau savęs nepardavė kaip antisistemininko negu jis. Gal taip galėtumėm teikti, ne? Pamiršai Skvernelį su Karbauskiu. Ne, jie yra sistemos dalis. Ką darytumėt patekę į kalėjimą jūs? Jeigu reikėtų vietoj jūs kaip per Hunger Games šitą padarot ir vietoj celofano jūs pasodina į kalėjimą. O Jezu. Man atrodo, man kažką radai gal. Ne, aš pagalvojau iš kitos pusės, aš pagalvojau, jeigu aš būčiau dabar celofanas empatiškai ir sėčiau į kalėjimą, tai iškart studijuočiau teisę. Iškart pradėčiau studijuoti teisę. O tu gali, būdamas kalėjime, studijuoti kažką? Jau, gali knygas pasimti ir skaityti. Ir aš būčiau ta žmogus, kuris į dieną po 4 ieškinius už visus parašo iš valstybės prisiteistų už per didelį drėgnumą, už per mažą drėgnumą, už per šlapę maistą, už per karštą. Taip, daugumo šią temą yra. Tai aš manau, kad jis šitą žiauriai abjūzins. Ir Lietuvoje kalėjimų sistema yra iš tikro tokia bloga. Tragiška, jo. Kad
jie ir gauna pinigus, o tada dar gauna būstą vaidinti kankinius žmonės, kurie... Yeah, yeah. Bet ir to pačiu, žmonės, kurie galėtų pasitaisyti, irgi labai blogai jaučiasi ir blogai sėdi, nes ten, pavyzdžiui, Lukiškėse, atsimeni, buvom Lukiškėse, nu ten... Ten be žmonių yra baisi... Drėgna, žinai, visą laiką šūdas, drėgna. Pasako žmonės, kas darosi Lukiškėse, nu ten, blė, tau kaulai rėtėja, plaukai slenka, nu visas šitas dalykas. Aš buvau du kartus per jų šitą etąją jau, tai... Kaip ten įmanoma, kažkam pabūt daugiau negu 20 minučių, aš neįsivaizduoju. Kažkam 20 metų reiks sėdėti. Tai aš manau, kad aš rašyčiau ieškinius ir iš valstybės išsiminėčiau pinigus tokiu būdu. Nu jaučiu. Tada ir aš būčiau team leadas telefoninio sukčiavimo operacijoje. Per žinias prieš savaitę žiūrėjau 10 milijonų eurų praeitais metais išviliota iš Lietuvos žmonių. Tai, iš kalėjimo skambia? Kiek čia BVP? O kaip tu, BVP nedidelė dalis, kaip tu kuruotum tokį dalyką iš kalėjimo? Aš manau, kad jie ten neturi modernios vadybos principų. Aš manau, kad jie neturi CRM-ų. Ne. Sakai. Aš manau, kad neturi gerų CRM-ų. Aš manau, kad iš pradžių pradėtume dirbti ant Google Docs, o paskui gal į kokį Salesforce pereitume ar kažkur. Ar ant Slack'o. Ar ant Slack'o sėdėtume. Ar sėdėtumėm Skype'o. Taip, turėtų kiekvienas skambutis būti dokumentuotas. Turėtų būti įrašas tam, kad būtų galima patikrinti kokybę, bet kada. Taip. Turėtų būti... Quality controls turi būti. Taip, turi būti vienam darbuotojui skambučių kvota per dieną, nes kitaip nebus motyvuotas. Negali pats niekada padėti. Tu tiesiog padarytum... Negali pats padėti ragelio, taip. Aš pasitarčiau su Dominiku, kaip jis į čiužinius pardavinėjo. Aha, dabar Transcomo flashbackai, viską, ką Jonas vardavo, Transcomo 9 mėnesiai. Būtų normalus treningas, kadangi kaliniai keičiasi. Tai turėtų normalus būt žinių perdavimas. Tai reiškia reikalingas proceso vis aprašymas. Vis dar Transcomas. Ir reikalingas žinynas, kuris būtų nuolat atnaujinamas pagal naujausius trendus. O tai Transcome jūs moterimis rengdavom tas? Jo. Ok, ne? Ne, bet viskas, ką tik nuskėjo, yra tiesiog Transcomas. Nu, tai gerai. Iki paskutinės raidės. Taip, aš tokį vaičią su tokia ausinka, tipo. Sveiki, telefoniniai sukčiai klausau. Aš neturėjau būti Natasha, bet aš buvau, sveiki, mano vardas Paul. Nu, hello, this is Paul. Ar, pažiūrėjau, gali du apgaudinėti vienu metu ir visą linijos palaikyti. Nes čia tai būtų epinis, kur tu su vienu šneki. Tarp kitko. Su kitu, sakai, tuoj palaukit, einu pasitart su kolega, su kitu da šneki. Tarp kitko dalykas, kurį galėtum įdėkti kalėjimo šitoj sistemoj, ko šiaip negalima daryti, nu, call centre, nu, nes tipo turi dirbti su vienu klientu vienu metu. O čia galėtum laisvai su dviem. Ir būtų, tikrai būtų PlayStation'us, būtų avokadai visą laiką šviežia, būtų virtuvė visą laiką vaisių ir gėrimų jiems. Taip. Hamakas, šuo. Tikrai būtų mėnesio darbuotojas renkamas ir tada jis būtų, pavyzdžiui, nemušamas tą mėnesį. Tai būtų kavos aparatas. Būtų zonos šuo, bet tiesiog bičios, kuris keturiom vaikšto. Jo, zonos šuo būtų, taip. Musaras. Reikėtų pagalvoti apie kažkokias tai team buildingo išvykas. O kur galima būtų išvykti į kiemą? Su badį duchą. Iki gaidžių, žinai. Iki gaidžių palėkt. Suspardį duchą kartu. Aha. Tai suspardį duchą, tai čia būtų mėnesio blogiausias darbuotojas. Taip, pavyzdžiui, darytum per kalėdas Mangal Magnio, trūksta atvežtum. Taip. Kaip visai. Va. Geriausiam daliniui atvežtum, pavyzdžiui, Emilijo Kubą. Jo. Stand-up. Taip. Eik, davai, pavarykite, ten tave žiūri, mėgst. Toks išeina. Čia viskas pasikeitė labai. Kau žvysi tokiais veidais, pilkais. Sėdi, va, tai jo bičas su tokiu randu per akį toks, va, sėdi, su svastik, užlydyt akis, atrodo kaip plastelinų užklijuotą. O su kita ir šiaip, jie mato, ir svastika, va, svastika iš tatuiruotą. O kita žvaira akis. Jo. Pro langą žiūri. Ir pasako, kočiuvis su tokie skusti. Kos nukį sumyšti. Kos nukį. Jau visiems iš snukių smirdu. Ir atsisuka visi taip už savęs, vierkas taip, va. Gerai, praleidžiam. Tai šitas viską, ką Jonas sugalvojo kalėjime, jo, jeigu tai yra įmanoma įdėkti, absoliučiai nuostabu, bet kokiu atveju tektų tiesiog čia kažką labai smarkiai skaityti, geriausia darbūt skaityti teisę. O šiaip tai aš manau, kad kalėjime žiaurus duchas būčiau tai. Tikrai? Nu, aš manau, kad mane užduokai. Nu, jo, nesu toksai, esi teisingai gyvenantis žmogus. Nu, ir šiaip aš toks gležnas, nekonfrontabilus žmogus dar ir plius, o ten į konfrontaciją reikia eiti kiekvieną dieną, kiekvieną minutę. Nu, žinai, atsukus laiko, kai aš nekėjau apie celofaną, nepasakyčiau, kad labai neįni konfrontaciją.
Nu, aš tai neįinu visai konfrontaciją. Pauliau, atsuk. Pauliau, jėgi atsuk. Nu, tu turi būti absoliutus debilas, kad tikėtum šitą nesąmonę. Parodas. Jėgi atsuk, kur... Aš esu labai nekonfrontabilus. Paulius tiesiog daužos sukūšys. Aš tau duosiu pradžią. Aš esu visiškai nekonfrontabilus žmogus. Taip. Dabar galiu užmesti tą vietą. Ir, nu, aš manau, kad man tai ten būtų labai labai liūdna. Plius aš sakau, esu... Šaibas mokėtum. Nu, nebent šaibas mokėčiau, kol pasibaigtų. Nu, tipo, nu, bet, vienos Meksikos išvyko šaibas. Jo, bet tau, būtų tau blogai būtų, žinai, dėl ko? Nes tu pasigyri, kiek tu uždirbi. Nes ten vis tiek yra daugiklis. Mm. Ir tau su tavo 400 eurų atlyginimu reikėtų, kokias, manau, blema, kokias tarp... Aš taip spėčiau tarp pem kokių ir aštom atnešti. Jo, jo, jo. Reikėtų iš 20 daugint, manau. Tai. Jo, manau, kad būtų jau ir betas pas tave, STT sekančiam jau. Fantazijos LT sanugaras. Jau tatuiruočio. Va čia va, FNTZ LT. Love and hate ir dvi barūžės čia. Nenustok žaisti. Aš tai, žinokit, kas manau labai svarbus dalykas, nekelčiau iš savęs daugiau negu esu ir būčiau savo vietai. Aš neičiau pas bakalaurus. Ne, aš nebandyčiau būti aukščiau, bet aš tikrai nesiduchinčiau kito, kad tipo, ateitų, pavyzdžiui, man padėklą išverčia ir tipo, žiūri mane koks nors debilas. Bet labai labai svarbus dalykas būtų būti savo vietai. Nu, čia, man atrodo, nu, bet tai kaip tu būsi savo vietoj, jeigu, pavyzdžiui, tau padėklus mėto? Tai tu turi tada kovot. Bet tai tave muš? Muš, tau bus tau ne, tai fizinė. Tai įstatymą, tai tu tau taigi esi... sukels fizinis skausmą. Ne, jeigu ateina, jo, tai jeigu pas tave... Ne, bet yra skirtumas, kas ateina. Jeigu ateina bičas, pas kurį priekį užrišta skarelė, tai. Ir jisai maikė čia užrišta, ir jis tau tai. Išmuša padėklą. Lema, gerų HBO serialų, mes prisižiūrėjom visą. Eurovizija vakar Lietuvoj žiūrėjom. Lietuvoj ateis užsikačialinis bičas su drižuota vandam. Ateina juoda odis su pelyte ir tau išmuša tipo padėklą. Ateina modernaus šoka šokėja su pripustais ragais. Taip. Taip. Rimtai, jisai šitam filmavosi Lukiškėse klipą. Kaip vertinat šitą meninį sprendimą? Mega. Nes... Bet ten visi beveik Lukiškėse buvo, nes nauja bandelė. Kūrybinė erdvė. Jo, visi iš drono filmuoti. Visi iš drono, taip. Aš irgi atkreipiu dėmesį, kad visi iš drono pafilmuoti bent truputį. Jo. Tai tu... Ne, bet ką gal Jonas klausė, tai tas buvimas savo vietoje atrodo self-explanatory. Nu, ne visiems, kad... bet pavyzdžiui, self-explanatory. Ne, bet ateis ir tipo numes savo ten pieną ir sausainius ir sakys, pakelk gaidį. Tai ir o gerai, o pavyzdžiui, ateitų... Aš tai turbūt kelčiau, nes būtų fizinis skausmas. O gerai, ateltas fizinis skausmas. Ateitų pas tave į kamerą. Nu. Ateina pas tave į kamerą ir sėdi, vat, pavyzdžiui, tavo kameros draugelis, su kuriuo tu ten jau, nežinau, 3 mėnesius, pavyzdžiui, whatever, sėdit. Mm-hmm. Ir jis ateina kažkoks bičias ir savo draugelį rodo, ateini čia, o jis atsisuka, sako, ir padėk man. Čia yra lindimas į nesavo reikalus, ar ne? Taip. Aš tai sakyčiau, tai, va, čia yra jūsų reikalai. Čia yra buvimas savo vietoj. Tu turi žinoti... Bet turėtum pakelti pieno pakelį ir susainis. Labai depends prieš ką. Nes jeigu ateina kažkoks tai tipo... Nu, jeigu aš tau taip sakyčiau, turbūt tu taip nepadarytum, bet jeigu ateitų... Nebūtinai, ne, bet gali būti ir mažiukas, jis gali būti iš Hebros. A. Tai, pavyzdžiui, yra gerai susipažinti, kas yra kas, bet jeigu ateina šiaip kažkoks debilas, kuris nori pakilti lederį aukščio per tave, tai tu jam jau negali leisti. Mm. Aš apie tą kalbu. Bet aš nemanau, kad taip vat būna šitas freelancinis gaiminimas, kur tu, pavyzdžiui, freelanceris ir nori tavo nu, pavyzdžiui, sąskaitą ateina pasikelt, ateina naujas koks nors, taip. Iš kuris iš kiemo truputį, ir jisai nori prisišlėti prie kitos hebros ir jisai sako, va šitas, man neaiškus, ir prie tavęs eina. Manau, negali taip savivaliauti. Negali smurtauti. Kaliniams už smurtą yra žiauri atsakomybė. Uh-huh. Ir baudžia nebejotinai visus tam, kad valdyti smurtą. Uh-huh. Ir tu smurtauti be leidimo negali. Okay. Dėl to nieks prieš tave neįsit. Nes jeigu tu pats pradėsi smurtauti, aš manau, kad tiesiog bus labai blogai, nes tu būsi visiems kenkėjas. Mm. Tai tada gal tokios padėklo ir sausainio situacijos nelabai bus? Bet... Nebent jį turėsi vykti. Nu. Jeigu turės įvykti, jau tada tas tavo fightbackas reikš dalyką. Uh-huh. Taip. Nu bet aš manau, man patinka, kad aš manau, kad mes smarkiai permastom kalėjimo sistemą, bet gerai, mes HBO serialo rėmose labiau esam nieko pravieniškėse. Ir iš kažkur net.
kur jau, bet kur po to būna pašnekam kokiam epizodė apie kalėjimus ir jau matau, ateina notifikacija man į telefoną, pup, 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 atsidarau ir tipo, visą laiką išmeta YouTube'o komentarą ir žmogaus piktogramą ir sėdi bičas su Mareko Maike, o tai va, paspaudžiu, užeidu į, į šitą, į bičo channelį pažiūrėt, liked videos, liube. Vladimirski central. Kaip išgyventi Novgorodo kalėjime 36 minučių ir tiesiog fotkė pirmyn atgal didėjantį, mažėjantį ir balsas po apačio. Božnau, nei božnau, nei božnau, nei barauškį. Taip, ir bežas parašė, o jis vaikelį išnekat jūs apie kalėjimą. Ir taip. Tai taip ir bus. Tai sveikas atvykęs į kanalą. Patreono nuorodai yra pačioje. Mes taip pasakėm, lyg kalėjimas zaibys labai būtų. Taip, taip pardavėm, lyg labai ten faina būtų. Ne, mes, ten, mes save tiesiog į jį pastatėm. Tai kai tu jau esi ten, tai tu jį turi savo parduot kažkaip kaip, jo. Nu čia dabar teks pabūt 5 metus, žinai. Čia bus dabar tiesiog RPG and hard mode. Taip. Šitas, kaip jisai, kur neatsirivaivini. Extreme nightmare. tai kaip, pavyzdžiui, Emilis Jokubas pasakojo, kai buvo Vokietijos šitam kaliūzėj. Cypiai. Aš vis dar negaliu. Kaip buvo Vokietijos. Belangiai. Belangiai. Cypiai. Faraonų pagautas. Tai... Plokščia padžia. Tai sakė, pavyzdžiui, pas jos buvo parduotuvė, kurioje jis apsipirkinėdavo ir sakė, žiūrėj, būdavo brangu. Tiesiog tu, nu... Ten, nu sako, man atrodo, cizų gal net neparduodavo, bet tu ten nusipirkdavai geriausio atveju kažką kartą per mėnesį ir nusipirkdavai sausainių, šprotų, arbatos ir... O uždirbi iš ten vietinių darbų? Ten, ten tipo, uždirbdavai. Tai ko labai trūktų tokioje vietoje, yra gera vieta apsipirkti. Ne? Jinai gerai vietoje pastatyta Kaune. Taip. Kalbant apie Kauną jau kokias 40 minučių. Taip, taip. Įvažiavom, ar ne? Taip. Mes atvykom. Taip, mes pagaliau atvykom. Mes esam čia, urbas, kurie nori pasakyti, kad nereikia visiems gyventojams panetkiam, galima gyventi paprastai. Būt savo vietą. Ar tai yra tikrai, aš tavęs noriu paklausti, ar tai yra tikrai jų žinutė, kurią aš jau pakatot? Jie sako, tai yra priekybos miestelio urmas Kaune, žinote, kad... Priekybos miestelis urmas sako, jeigu įeini pro duris ir numeta rankšlaštį, nusivali kojas, niekada nevali kaklelio, padaudamas butelį iš dešinės. Nekritikuo kilimų parduotuviai raštų garsiai, nes žmonėms nemalonu, nes žmonės stengiasi. Taip, ir jeigu ateisi kažkokią nors parduotuvę, neim kito žmogaus batų, nes jis ten galės būti 200 eurų pasidėjęs. Taip, ir neliesk žuvies akies su rankom. Jeigu ant žemės nukrito žuvies akies, negali kelt. Ir čia viskas, ką mes turėjom iškomunikuoti iš urmo. Ir urmai. Daug yra gerų rūbų. Plius yra daug gerų rūbų, daug gerų parduotuvių. Namų apyvokos daiktų, sendaikčių, maisto, pramogų. Gerai, urmas randasi Kaune, kur yra gal, žinai, privažiavimas ten, nuo kur kaip... Iš visų pusių. Urmas yra kaip, aš, nu, kaip international airportas. Ten iš gal 4 skirtingų galų gali privažiuoti. Urmas, man atrodo, oficialiai yra ateities plente ir į urmą gali labai patogiai atvaryti nuo Vilniaus. Vienas, realiai du posūkiai ir trečias posūkis jau yra į urmą. Okay. Iš Dainavo žmonėms nereikia sakyti, nes jie ir taip žino urmą. Iš Žilainių tai tiesiog Taikos prospektu tiesiai. Galvoju, kur tada, kaip nuo... Jo, Taikos prospektu tiesiog tiesiai. Kažkur pražemaitė ir tada Žagarė, va taip tiesiog. Tiesiai ir viskas, ir ten garažai. Galbūt žinote garsų į 1000 litų pastatą. Tai ten yra prie čia prie žiedo. Million dollar tai ten ir yra urmas. Prie to žiedo? Už to pastatą 1000 litų yra urmas. Tai ten tada labai patogi vieta. Taip, ir kas dabar yra... Matėt už lango. Tai tik tiek jau... to reikėjo pasakyti. Matėt už lango jau yra geras oras, gerėja. Nu, šalta dar, bet jau saulės biškai paduoda. Šviečia, tai jau galima po truputį, pažiūrėkit, kaip Paulius įdegęs. Lietuvoje. Tai kažkada būsit ir jūs tokie, tai jau pats tas yra atsinaujinti ir urmė yra puikiai proga tai padaryti, ypatingai su rūbais, o jau apie visokius maistus ir šviežienas ir visokius tai gerus dalykus, kur ateina ir ten, nežinau, nesušvinkęs aštunkojas, o iš tikrųjų skanus ir gaivus dalykai. Ir iš tikrųjų aštunkojas, ne su 6 kojom, 8. Taip, nevadinamasis šeškus. Ir dar ten yra tokių visokių labai keistų, fainų dalykų, pavyzdžiui,
mūsų mylimas tailandietiškas restoranas ir jame esanti parduotuvė, kur visiškai autentiškų tailandietiškų maisto gamybos dalykų. Tai ten restoranų vietoj dar yra. Jo. Tai ten tiesiog yra one stop shopas iš viso toksai. Ir ten pavyzdžiui yra, jeigu norit geros čili pastos nusipirkti arba jeigu norit kokių ryžių makaronų gerų nusipirkti. Ne dantų pastos, Dominikai, o čili pastos. Chili pasta, red hot chili pasta. Red hot chili pastos galit nusipirkti. Taip. Karių mišinių visą. Stefų karių. Kai darysit. Stefų karių. Stefų karių. Bulba, tas bičas. Apsipirkinėti. Su žmonom. Aha, bulba. O jūs netikit, kad bulba egzistuoja? Ne, jis tikrai neegzistuoja. Neegzistuoja. Kodėl, pasakykite, kodėl galvojate, kad bulba neegzistuoja? Nes tu egzistuoji, koks egzistuoji ir bulba... Kaip elektronas. Mes tai pažįstam, elektronas negarantuoja savo krūvę, kuris skraido aplinkui tavo brandolį. Bet aš prisidirbau, žinokit, Bulba yra tikras žmogus, kuris dirba langų firmai, tarp kitko Palemonė. Pakeliui važiuojant, jeigu nusuktumėt ties Neveronimis, būtų ta langų firma. Na, matau, galėtum būti tobulas melagis, nes tiesiog šiaip pamėtai detalių, kurios mes netikrinsim. Fuck, iš kur važiuosi tavo tą kolautą? Ai, teisingai, lyg Neveronių važiuojant į Bulbą tada. Kaip aš drįsau abejot Bulbos egzistavimu? Jisgi pasakė kelią ir dar kur pasukti. Tada tikrai ir bulba dabar žiūri ir pasinyksta ranka tiesiog pabiškai taip va. Prašau žmonės, tikrai bulba atsiliep. Prašau parašykite, kas jam tikite manimi ir irgi kaip ir aš žinote, kad bulba yra tikras žmogus ir bulba egzistuoja ir bulba buvo išsipūtęs akis aukšto slėgio. Viskas. Oro. Ir tu biškį praveri karstą ir tu vėl tokį vinį, tokį tiesiog bam. Nu, o kodėl jums atrodo, kad bulba negali išsipūst akies? Susižeista kies su kompresuotu oru. Nes tu Jonas esi. Aš galiu jūs patikinti, kad bulba egzistuoja. Bet dar kas tikrai egzistuoja, tai tikrai egzistuoja labai labai patogi parduotuvė visiems jūsų, tiksliau kaip čia prekybos centras turbūt, visoms jūsų reikmėms. One stop shopas vadinamasis, tai yra urmas, jis yra prie $100, kiek ten, $1000? Tūkstančio litų. Prie $1000 tai yra pastato. $250, jeigu 90-ais būtume. Labai patogioje vietoje Kaune. Keturi Mercedeso ženklai. Visą šitą, ką jis jie pasakė, bet neapsilankykit. Ar yra kokios nors nuorodos, kurio mes pasidalinsim? Video aprašymę pačioje. Labai gerai. Prašau. Pro, one take daddy. Paulius tiesiog eina, hijackina, pradeda savo kažkokį vertės pasiūlymą sakyti, vaikų ne... Savo nuolaidos kodas. Vaikų nemuš ir tik glostis ir galit palikti ir mes užauginsim jūs be jūsų. Ir pripučiama šokdeinė didžiausia pasaulyje. Jo, pripučia, visas urmas yra pripučiamas. Visi pardavėjai daro va taip, va, prie prekystalių. Ir viskas yra plus nemokamai dar aš jau. Taip. Taip. Seize the means of production. Žinot ką? Va, žinau vertės pasiūlymą. No. Urmo vertės pasiūlymas, kad ten yra neverta važiuoti dėl to, kad yra urmas, neverta važiuoti į Lenkiją. Vo. Prašau. Prašau. Urmo egzistavimas padaikina. Neigia Lenkijos. Neneigia Lenkijos nebereikia Lenkijos. Pagal Joną. Nes jau Jonas pajuto. Nes Jonas paliko praviras duris. Aš tai pasakysiu, kad tai, kad yra urmas, nereiškia, kad nereikia Lenkijos. Gerai. Šitas podcastas bus 3 minučių ilgia. Galim padaryti pertraukėlę. Davai. Galim. Kas pakeis celofanų? Dabar mums reikia... naujo geriausio antagonisto, ne? Taip, naujo vilaino. Ar jūs esate susigalvoję kažkokį jį archetipą, ar mes imam kažkokį tai veikėją ir jau egzistuojantį? Šia yra tiesiog personažo kūrimo matrica. Bet mes šiaip visai daug jo paties savybių ir šiaip jau aptarėm. Jo, bet mes neatkūrinėjam jį, o kuriam naują vietą. Naujo, okay. Celofaną nulis. Okay. Tai būtų popierius. Gerai. Mes kuriam popierinį. Popierinis, taip, taip. Tai jo tikslas. Prezidentūra gali būti tikslas, taip. Gali būti vyriausybės valdymas tikslas, gali būti Seimas, gali būti savivalda. Arba gali būti įtakos darimas iš pogrindžio ir nenorėjimas užimti jokio politinio posto. Kaip naujasis popierinis elgesi šitą. Taip, tai popierinis bus. Popierinis, taip. Jo tikslas, bet tai turbūt vis laik liks ta klišė, ar ne, valdžio. Nu, tu dar sakai, gali būti toks pilkasis kardinolas, taip, kažką, ar nes, ne. Pavyzdžiui, dabar Arlauskas teigia, kad jis nenori būti Seimo nariu. O dieve, galiu dabar su visais lažintis, kad bus žaliųjų sąraše, bet, nu, gal nori kas nors suslažinti? Šiaip, davai, lažinamės. Ant 20 eurų. Ar čia, o kodėl būtinai žaliųjų, jis negali su kažkuo kitais? Gali, aišku, gali, bet aš tiesiog, beleką metu ant stalo, tiesiog nenoriu suslažinti nieks. Ant 20 eurų kokių, 10 eurų, ant pietų.
kad jisai tikrai bus. A, kad aš manau, kad daugiau šansų, kad jisai bus, negu nebus. A, nu tai... Aš prieš jūs du sutinku betint, kad jo nebus sąrašuose į Seimą. Jau kitam šitam. Betinam. Aš galiu betinti su Jonu. Šiaip tiesiog. Ambairė. Gerai, jokiuose sąrašuose, ne sąrašuose, bet ar jį išrinks į Seimą pagal sąrašą kitą kadenciją? Blemba, aš tai labai, žinok, būčiau linkas manyti, kad jo. Aš manau, jis bus su žaliais. Ir aš manau, kad... A, bet žaliai gali būti netokie sėkmingi kita, tiesiog tas rinkimas. Čia dar momentas. Bet mes juose daro užgavę, nes tai žinai. Gal Blemba, aš susidomės. Gerai, bet mes, sorry, biškį nukrypome. Tai palauk, tai lažinam, mes lažinam. Aš sakau, kad nebus jo Seime kitą kadenciją. Aš sakau, kad bus. Aš irgi manau, kad bus. Tai gerai, iš ko, iš pietų? Davai. Tiesiog, jo. Davai, iš pietų. Susitinkam. Susitinkam. Nusivesim ir Eriką ir skaniai visi. Susitinkam po kitų rinkimų. Tai žiūrėkit, tai arba aš jums abiems perku pietus, arba jūs abu perkat man ir Enrikui. Da. Taip, jo, Enriką pasimsim. Tu pasimsi, Enriką. Nu, tu vis tiek visą laiką pasimsi su savo namo. Ja. Gerai. Gerai, it's a deal. Sutariam. Tai gerai, tai koks jo tikslas? Tai ar mums labiau patinka iš pogrindžio, ar mums patinka, kad jis nori į valdžią klasikinis? Mm. O kas yra tada, ką tu nori daryti iš pogrindžio, kokią įtaką? Nu, kaip pavyzdys. Tai organizuoji mitingus, piketus. Bet prieš ką? Vis tiek prieš valdžią? Prieš valdžią, žinoma, nebejotinai, tu turi prieš valdžią eiti. Pats ten eiti nenori. Ai, tu tiesiog nori viduje kurstyti neramumus. Disruptorius. Jo, ir tada nori gauti dėmesio netgi ir iš šitos visiems suprantamos valdžios, kad jie derėtųsi su tavim, dylintų ir tu toksai kaip... Ne politikas, bet visuomeninės organizacijos narys esi. Tai manau, kad gal bandom daryti, kad jis yra visiškai nesuinteresuotas valdžia, bet yra suinteresuotas, aišku, galia ir įtaka, bet pats į valdžią neis, nes jis tipo toks truputėlį... O man būtų daug įdomiau, jeigu toks labai kažkoks iš neaiškaus backgroundo ateitų į valdžią. Man būtų labai įdomu, nes pogrindį reikia tada stebėti, reikia tas srovės jaust. Nu, žinai, reikia žinot, ten, kas ten, ką ten paspaudė, garantuo daug ko negali. Aš tik tai bandžiau gal žaist ant to, kad jis nesuinteresuotas į valdžią, nes, nu, žinai, jis tada nieks, jo kritikai neturės tokio išėjimo sakyt, kad jis tiesiog nori į valdžią, žinai. Čia kaip, pavyzdžiui, kaip visi dabar Vėgelę dažnai nurašo vien ant to, kad tai tu čia tiesiog eisi į valdžią. Tai va, krūta tik... Bet už tai nenurašo Žalimo. Taip. Dvigubis standartai. Kas yra Vėgėlė iš pusės? Tai yra dvigubis standartai. Bet jeigu jis netaikytų į valdžią, tai jis toks būtų per tą pusę šiek tiek neliečiamas. Bet tu nori, kad į valdžią patektų koks nors labai... Kiaušinio žalimas. Political knowledge. Jo socialdemokratų kortą kaista mano kišeniai. Tiesiog išbalus net. Ne pas manęs krumpliai pabalo nuo spaudimo. Aha. Aš manau, kad iš vienos pusės, aš manau, kad jau gali būti žmonėm atsibodę tie, kurie neturi siekio įti valdžią, nes paskutiniu metu visi neturėjo siekio įti valdžią, visi kinda supranta, kad nori tai gerai, valdžią. Tada, cool. Tai galbūt normalus pareiškimas ir sakymas, bet irgi, čia su Nida Vasiliauskaitė, kritika dabar Nidai Vasiliauskaitė, kad tu eini griaut sistemą iš vidaus ir niekas iš vidaus nėra iki šiol niekur sugriovę sistemos, nes visi tampa sistemos dalimi ir tai reiškia, jeigu tu esi sisteminė opozicija, tu esi vis tiek sisteminis. Taip, nes tu dalyvauji tam diskurso formate, kur yra pasiūlių sistemą, viskas. Taip, tu pavyzdžiui padarai tipo video, kur tu kritikuoji Coca-Cola ir po to tipo... Ir paskui jie man atveža dėžės praeitą. Tarkim. Tave suvalgo sistemą. Tai žodžiu, žmogus eis į valdžią, bet... Palauk, aš norėčiau biškį Pauliu pasilik šitą momentę, žinai, pakivenkim momentę. Gerai. Dominikai, ar tu turi kritikos Pauliu, kad jis šiuo metu yra sisteminis, nors pradėjo kaip antisisteminikas? Ne kritika, tai pastebėjimas. Aš priimu. Įdomus dalykas, kad tu bėgai su fakelu ir tipo, čia zaibys laukia ir čia mes geriausi, o jie ten viduj gaidžiai, debilai, kaip jie vagia iš mūsų, jie čia mum tik tai likučius išpila ir visą kitą, varau su fakelu į jų pilį, įsilaušiu ir sunaikinsiu ir bėga ir ten aliejais visi tepasi, sumuštinis valgo, Pauliui sumuštinis, tai va, o Paulius visą gyvenimą žuvų kaulų sėdės ir dabar ateina ir tipo, tiks tau te reikia rasistinį dainų šau. Mes vieną kartą veidą išpaišysim jodai, viskas gerai, nieks nesupras. Ir sėdi žmonės, kurie laukia, jau iš tokiai šakų net padarė tavo mažą stabelį, kaip herojaus išėjusią, ir žiūri, ir po to toks ekranas Big Brother įsijungia, ir tu tipo ten tą darai šokį su peruku. Moskau, Čingis Han, Moskau, ir taip va, ir ant vaiko veido atsispindintis toksai, mirksi taip va, o jis pasipilvas, taip,
daro ir tu, taip, ir tu į kurvą tupenį toks Moskau, Moskau. Kita buvo daina. Viskas iki dainos yra labai labai teisingai. O kokia ten buvo? Čingis Khan daina buvo, ne Moskau, Moskau. Nedidelis skirtumas. Ne labai labai nedidelis, bet skirtumas. Ching, Čingis Khan, he vaite, ho vaite, he vaite, ilma vaite, ir kažkaip ten toliau. Tai tik tiek pamenu. Ilma vaite. Bet ten irgi atrodė, kad tik tiek ir mokė. O tu mokėjai lyriksų sąžiningai? Ne, nieks nemokėjo lyriksų. Nieks nemokėjo lyriksų. Buvo didžiulis priekyje ekranas ir ėjo tarimas. Ir viskas. Ir galėjai nu, tiesiog skaityti, tipo. Nieks nemokėjo. Tai Livija apskritai, kai rengė, sako, aš nežinau, tipo, kas čia, mes, sako, visą laiką varom nuo ekrano. Nieks nemokėjo lyriksų. Okei. Okay. Nu, bet šiaip jie ėjo dideliame ekrane, kaip reikia tarti. Tai viskas, ar tokias didžiulės korteles keitė? Ne, ekrane. Mažas vaikas drebančio rankom. Ekrane, bet stovėjo choreografija ir... Nu, Pauliau. Va, tai šitas o buvo. O kaip ten šiaip tam telikė šilta? Gerai, taip kitko, ten buvo labai vidutinė temperatūra. Tokia tobulai žmogui padaryta. Su Maikė ne, bet su Blizonu labai gerai. O kaip jūs ten sulendat visi į tą dėžę? Paaiškinimą. Kaip jūs užkargalą? Kaip jis taip sumažina? Aha. Nu va kaip, čia... Kaip jūs Livija į kineskopą įgrūdat? Sutartyje, kurią pasirašiau, negaliu atskleisti šitų detalių. Nu taip, mus ten sutalpina. Okei, visi išgeria po tabletę ir tokias mažas durytas nueina. Ir tenais pradeda. Ir tada, čingne, Moskau, Moskau. O taip. Tiesa, kad Livijos Gradauskinės pavardė kilo pagal jos mėgstamiausiai gėrimą su gradusais. Nugrandito galvojau, blėt. Ir aš toks sėdžiu. Šitas, Jonai, kainuotų dupem. Šitas dupem? Šitas kainuotų dupem. Bet yra žymybė. Bet dupem, bet Jonai. Kainuotų, bet žinok, nukainuotų dėžės. Čia kur prie kazos sumesti yra. Jo, jo. Kur rytoj išmesim. Aš dar skanus neišmesk tavo manęs. Gal nuo to nesikeičia, bet šitas dupem sutikim. Gerai. Komisinis tas pats išlieka. Tai, kaip aš reaguočiau į repliką, buvo pirminis klausimas prieš 25 minutės, tai aš priimu šią repliką, aš jo. Fair enough. O tu, Dominika, jeigu tau tokią pačią repliką pasakytų, kad tu ateisi su savo... Aš tiesiog, tiesiog ne tie kūrybingas, kad tau papasakočiau tai, yeah, bet... Fair enough. Nu, tipo, ateini ir šilta. Jo. Planšetės mums. Čia beje dar šilčiau negu televizorė, jeigu kalbam apie temperatūrą, bet nereik susimažinti ir leisti dėžę. Jo, čia pas mus taip drėgma, čia pas mus kaip terariumas toksai. Čia akmenų pripilta ant apačios dar visą kitą. Jeigu nežinom, mes sėdim pasibaloj visą laiką. Tai jis sukelia kūrybiškumą, taip sakė Jonas, bet man atrodo, kad jis toks sėdė kažkokia... Jonas pats sėdė ant kilimo kojų. Jonas... Ir dvi panos. Jonas vežė lietuvo pėdas dabar laiko. Tai, bet pala, tai ar eis į valdžią ar ne? Eis, darom taip. Nu, įdomiau bus, ar ne? Darom, kada eina į valdžią. Taip. Darysim geresnę Nidos... Arba gerą roadmapą Nidai Vasiliauskaitai dabar darysim iš esmės. Tarkim. Nu? Koks jo yra nusikaltimų tipas? Nes jis turi būti biški už sistemas ir kai už sistemas, tai jau... Niekas nedaugiau už finansinius, nes smurtiniai, visokie kūniški, jau yra... O jeigu įsivelimas į organizuotus nusikaltelius, kas duotų tą biškį 90s romantiką visiems? Bet aš, pavyzdžiui, norėjau pasakyti šitą, kad finansiniai... Jo, čia žiūrint, kaip mes norim eiti. Jeigu mes imsim finansinius nusikaltimus, kas yra absoliuti klasika, va tokio tipažo, ar ne, kaip mes čia kūrim tokią antagonistą, kas yra klasika, iš tos pusės, kad jo elektoratas būsimasis arba jo auditorija tiesiog neatsižvelgsi tai. Nu, tipo, vogė PVM, ką aš žinau, kad šitas PVM, čia tas PVM, tos pačios valdžios, whatever, žinai, niekam neįdomu. Tai iš tos pusės finansiniai nusikaltimai yra cool, nes žmonėms šitas visiškai nekimba. Bet, tipo, ar mes o gal mes kaip tik, pavyzdžiui, norim kokį nors padaryti atvejį, kaip, tarkim, yra buvo Mažeikiuose toks Barovskis bičas, kuris 8 metus atsidėjo kalėjimą už tai, kad nušovė žmogų, bet jisai ten kandidatavo į Seimą, nu, aišku, jis kandidatavo su Juraičio pagalba, nu, Juraitis, tai čia tas didysis sąmokslo teoretikas mūsų, Jonas žino, tu turbūt irgi toks su barzda, kur... Pavadinkim, tai nėra ta pagalba, kurios tu norėtum kandidato į Seimą. Jo, bet jisai, žodžiu, aš Juraitį, aš tik to, ką irgi turiu Juraitį sėdi ten tose laivose. Tokiose. Tai va, žodžiu, žinai, Juraitį, tai jisai ten su Juraičiu ir jis tai auditorijai, nu, ten, basically, tai pačiai auditorijai perteikė, kad šiaip tai Barovskis nušovė žmogų besigindamas, begindamas savo moterį ir apskritai ten buvo daug kas sufalsifikuota, nu, ir jis turėjo tam tikrą nedidelę fanų bazę, kur žiūrėk, tada tu turi ir tokios
romantikos ir gerai, kad nusikalstamos ir turi ir tokį, nu ir gerai, kad nušovė ir dar šiaip turi nušovimą, kas yra nu, jau ne finansinis nusikaltimas. Geras, labai gera mintis, arba žinai, pavyzdžiui, pagauni, kad labai, labai, bandom... Bet aš galvoju, dar jeigu, pavyzdžiui, darbiškai pagerinti, tai buvo Svainijos byla, atsimenat, kur reketininkus iššaudė bičas pats. Visi, va, visą laiką yra ta, ir kas antra laiptinė irgi turėdavo kažkokį seną boksininką, kurį kažkada užkniso ir jis išėjo ir iššaudė reketuotojus. Aš visur, aš esu Vilniuj, Panevėžy girdėjęs šitų istorijų. Ir... Tai va kažkoks toks, man atrodo, žiauriai gerai. Tai čia būtų svieto žmogus, kuris nebijo veikti iš svieto. Jo, jis atsidėjęs ten blemba 7 metus išėjo dabar. Taip, taip. Taip. Ir žinai, sakau, finansiniai nusikaltimai yra ok tai auditorija, nes jos nežiūri, bet čia iš vis nusikaltimo pagrindų galima jį paversti herojumi. Ir kad tai yra žmogus, kuris eina ir daro, realiai daro. Nu tai va kaip šiuo atveju šaudė kažką. Okay, tai aš... prieš sėsdamas į kalėjimą, kas jis tada buvo? Verslininkas vietinis, bendruomenės lyderis toksai, kur turi savo, pavyzdžiui, kelias kokias krautuvės savitarnos, kaip pavyzdys. Gal kažkas tokio, bet verslas irgi tas toks verslininkas. Bokso mokykla kokia nors. Gal koks sportininkas buvęs, gal dar kažkas. Tai va, bokso mokykla yra. Ir kluotojas koks nors. Nes, nes jis negali būti kapitalistas. Jo, jis turi būti kokios nors ten valstybinės ir klavimo mokyklos treneris vyriausiasis. Labai gerai būtų koks nors, va, sakau, sporto organizacijos treneris, nes dar labai galėtum žaisti per mūsų bendruomenį, čia ugdom vaikus, ugdom valį. Žinai, nu tokie dalykai, mm-hmm. kurie labai rezonuotų. Jo, gal buvęs kariškis, pavyzdžiui. Nu čia turbūt galėtų būti given, nes, žinai, iš seniau jam dabar jau kiek bus prie 50, ar ne? 10 mm-hmm. metų sėdėjo plius. Tai jo, taip. Buvęs kariškis turi savo sporto kokią nors ten tokią... Nes kariškis. Buvęs kariškis arba kažkas tokio, arba sporto asociacijos, nu, arba sporto mokyklos kažkas labai suteikia iš karto backgroundą, ant kurio atsistoji. O jeigu jam duot kažkokį tai keistą, egzotinę kovos menų kryptį. jisai duodavo vaikam fotkintis ant tilto su papūga. Koks sambistas, pavyzdžiui. Ne, kaip sambistas? Ai, samba, va. Nu taip, kovos, taip. Prašau. Jo, ten vienintelis sambo klubas, ten kas iš Šiauliuose. Jisai iš kokių Šiaulių, sakom? Jo, davai. Aš rinkčiau tą kraštą, taip. Jo, visiškai atsitiktinai. Kokio intelekto tai yra žmogus? Above average. Turėtų būti turbūt above average, bet kai tu sakai intelekto, tai tu tiesiog turi omeny, kad jisai yra gudrus ir sukasi savo šitam naratyve, ar kad jisai yra tiek... Tik užtektinai protingas, kad tipo, galėtų save pateikti. Nu, tipo, ar jisai... Man atrodo, lievai suformulavau svarį. Aš manau, kad turbūt čia yra žmonių percepcija į jį. Kaip, ar jis... Ai, tai tada jisai turi atrodyti kaip absoliučiai vidutinis. Nu, žinai, aš manau, kad jis, va, Dominikas teisingai, mano galvo užsiminė, čiut aukščiau vidutinio. Ja. Neapsiskaitęs, neflešinantis, bet to pačiu, jeigu reikia pašnekėti turintis apie Puškiną, jisai pašnekės apie Puškiną. Turintis pajautimą, bet ne tiek esantis... Yeah. Jeigu, bet nesantis tiek smart assas, kad pradėtų overthinking dalykus. Jo. Jam reikia daryti iš polėkio, bet pakankamai protingų, kad galėtų sakinį prie sakinio sudėti, bet ir ne tiek, kur jau prasidėtų strategijos, visokas dar kažkas, viskas turėtų būti labiau... Jo elektoratas tiesiog jį turėtų matyti, kad tipo, jis gali būti mūsų lyderis, bet jis nėra toks, kad mus apgautų. Jis nėra taip toli nuo mūsų, kaip mes nenorėtume, ir tada tai neatsiranda ideologinės priešpriešos. Teisingai, tada yra geras, vos... Geras. Žmogaus gražumas. Irgi manau above average, kuris būtų gražesnis už tipinį vidutinį vyrą šiek tiek, nu tiesiog tvarkingas, tipo, susitvarkęs, bet ne toks gražus, kad vidutinė moteris negalvotų, kad tokio negalėtų susirasti. Aš manau irgi, kad jis neturėtų būti labai gražus, jeigu imtum atskirius bruožus, bet to pačiu, pavyzdžiui, atrodyti vyriškas. Taip, jis turi labai vyriškas labai ten platus pečiai. Jis turi būti sotas, normalus. Brazausko, Brazauskas tik turbūt labai aukštas buvo. Bet jo, tai pažiūrėjau. Bet tvirtas vyras Brazauskas, tu pažiūri, nėra jis labai gražus, bet kai tu žiūri, jis toks... Jo, jis yra vyras. Ir va toks vat sambo atstovas. Labai šiaip jo, turėtų tiesiog būti toks Brazausko tipo žmogus. Kokio ūgio buvo Brazauskas? 3 metrų. Edvardai gali... 6 gal kokio? 6 metrų. 6 metrų, kaip ne? Space Marines Warhammeryje. Aš tiesiog norėjau pasiūlyti, jaučiu, kad čia tiesiog visiškai šikno, aš traukiu, bet aš galvočiau, kad labai visokios babutės turbūt mėgsta, pavyzdžiui, Švinių, va, jis toks didelis, gražus vyras, žinai. Nu, tai, taip, Švinius yra daddy. Bet Švinius, manau, yra per gražus. Jo, tai turėtum, reikia labiau pasiekiamo grožio. Teisingai. Nu tai kažkas į Brazauską turėtų būti. Gal vos žemesnis. Arba aš tiesiog Brazauską kažkaip prisimenu kaip labai aukštą, gal jis toks nebuvo, nebūtinai, nepamenu.
Jonai, gal... Nu, didelis politikas nerandu, randu. Algirdas Brazauskas, krepšinio, Klaipėdos mėgėjų krepšinio lygui, 1,93 m, svorio 112, gimė 1,989. Tai jaučiu ne tas. Jaučiu, kad ne apie tą patį šnekam. Ugh, tu vyras. Bet jo, tai turėtų, kaip Klaimas labai gerai įvardino, ar tu, Jonai, kad vidutiniai moteriškiai neturėtų būti nepasiekiamas. Čia labai svarbu. Taip. Uh-huh. Politinė kryptis. Centro kairė, centro dešinė, smarkiai kairė ar smarkiai dešinė. Centro dešinė gal? Tai... Jis toks tai tradicinių vertybių. Tai tradicinių ne? Turi būti vertybių. Turi tradicinių vertybių. Aš įsivaizduoju, kad jis centro dešinė, kad galėtų visą laiką, jeigu ką, pajudėti. Tai jis tradicinių vertybių, bet to pačiu ekonomiškai kairysis. Šiek toks, tiek. Toks, tipo, už didesnį perdalinimą. Taip. Tai, taip, tipo, jisai, tai, tipo, mes čia, tai jis, tipo, jis yra Nausėda, ar kaip čia? Tipo Nausėda. Tipo Nausėda. Tipo Nausėda, taip. Tai va, gerai. Tai ne pats žmogus, o jo kryptis, jo. Taip. Kas yra dėl visko kaltas jiem? Landsbergis, Europos Sąjunga ir NATO, TV3 ir LNK, Facebookas ir Instagramas, ar darželiai ir mokyklos. Kas yra jo pagrindinis priešas, ką jis targetina? Šiaip labai daug ką galima būtų... Čia kaip nėra mutual exclusive, čia daug kas galėtų susėti, bet jo pagrindinis, jo antagonistas pagrindinis, tai turėtų jaučiu būti, kad aš tai varyčiau ant Europos Sąjungos ir NATO jaučiu. Lygiai taip pat. Aš ir kažkaip galvoju, nes didžiausia jėgos, galios, nu, ne karinė prasme, struktūra, ar ne, ir, nu, bet paaiškinu, kodėl. Gale taip, bet jis būtų emuliuotinas pavyzdys. Tai reiškia, jis ateina ir jisai sako, ten pasimtų kažkokią auditoriją vyriukų, kurie ten gal be tėvų augia ir toks tipo, ir toks vyras ir visa kita, ir tai labai aiškiai būtų priešpriešas su Europos vertybėms, sakykim, ten vyrai susikabinę už rankų, ir jis gal ir net nevarytų taip stipriai ant gėjų, bet jisai sakytų, mus keičia iš esmės, ir jisai, manau, tipiniam lietuviai iššauktų vikingo kompleksą, kad va, make Lithuania great again, va, koks yra tipinis lietuvis, o Europa mus praskies mūsų geno fondą ir visi bus šitie va, bet mes va, su geno fondu jau čia į nasi truputėlį. Ne, bet suprantat, ką noriu pasakyti, kad mes įsileidžiam va, lakuotus nagus pas save, bet jis nebūtų per daug stipriai, kad tipo gėjai, bet jis būtų už tą tipo vyro dalyką ir tie lietuvio tipo jis ragai. Jis visiems primintų, koks lietuvis yra žemaitis tikras, va, ten viskas. Ir toks tipo būtų labai toks, manau. Ir manau, Europa labai pakliūna po to. Ir aš varau, jo, aš varyčiau ant ES ir NATO. Aš sutinku, bet tada įgyji labai daug aršių priešų iš karto. Nes verslas, dėl verslo, ne? Ar ir ne? Dėl verslo, ir dėl apskritai visos vyraujančios Lietuvoje populiariosios nuomonės, nes visa Lietuvoje populiarioji nuomonė yra pro NATO ir pro europietiška, nes žmonės iš esmės supranta, kad arba mes NATO ir Europos Sąjungoje, arba mes su Rusija. Ir kaip alternatyva rytams mes renkamės vakarus ir dėl to visi labai laikosi vakarų ir ne... Nėra realiai įžymybių pasisakančių normalių prieš Europos Sąjungą arba NATO. Nes tu toks gautumės automatiškai vadnikas. Ir netgi, ir netgi politikai, tie patys valstiečiai praeidami į Seimą ir ten surinkdami tuo metu daugumą, jie pro ES ir pro NATO, jie nesakė, kad reikia išstoti iš NATO ir išstoti iš Europos Sąjungos. Jau tie laikai biški baigės. Tai aš manau, kad šitas dalykas jį labai marginalizuoja ir jam užkirta kelią eiti į normalią mainstreaminę politiką, jeigu jis jos tikisi. Ir va, kodėl tau pritariu, labai gerai užkabinai, Europos Sąjunga yra per didelį ir per plati ir per sunkiai suvokimo. Neaiški, nes delfekai visi šitie yra aiškiai suprantami. Nes aš siūlau eiti jam prieš tradicinę šitą žiniasklaidą. Jo. TV3, LNK, Delfi 15 minučių. Big Pharma. Nes jie šiaip ar taip jo nerodytų. Jis gauna labai daug tada indi žiniasklaidos palaikymo. Bet, ir... Mes Joe Roganą apibūdinom, eikite. Didelis toks įsėdė ir tipo ausis ten slūžė, žinai, bet būtų už bachūros ir prieš mainstreamą. Ir prieš mainstreamą, nors turi 4 kart didesnį auditoriją negu Fox taip. News. Taip, tai aš manau, kad jis turėtų būti antisisteminis labai žiniasklaidos informacijos. Ne, mes tada labai teisingai, labai visiškai teisingai čia apibūdinai. Jo, nes ES, labai gerai, ES ir NATO, tam jo rinkėjai bus neaiškus miškas, o čia prieš taip, šitą, taip. Jo, labai gerai. Okay, jo, ai, tai va, dėl ko mes Joną turim? Jo sveikybė. Bet turi omeny, kad ta, kurią jis ir perteikia žmonėm, ne? Kad jo, nes jis negali būti šventas, vulnerable, nes jis turi būti, jo. Aš pavyzdžiui, gal, žinai, kelias užsirašiau, pavyzdžiui, tai, bet ne jo teistumas. Prabangus gyvenimas. Bet aš manau, kad prabangus gyvenimas jis negalėtų lipti su Rolexais, važiuoti. Gražios, jaunos, gražios moteris. Jaunos, pasakytų, gražios nes moteris. Aš manau, kad silpnybė, ar pasakytų, nu mano silpnybė, nu mano jaunos silpnybė, moteris. Aš matau, jo. Aš visas jas myliu. Aš jums atrodo, myliu, jo, kaip Schindleris. Aš esu sveikas vyras, mano smegenys veikia kaip pas sveiką vyrą. 20 metų.
Aš suprantu, ir jisai sakytų, bet jo, ir čia būtų kartu kopijuotinas dalykas. Jis turėtų tą Mac Life dalyką, nes visada yra linksmo, a, tas Babnikas būdavo, tas tai geras, per Bobą sėdavo, tai tolka ta. Nes, pavyzdžiui, Uspaskicho Babniko personažas nesutrukdė visiškai jam politinės karjeros Lietuvoje daryti. Šitas geras, tai tada būtų jaunas... Babnikas, jaunas moteriškės. Jo. Nes alkoholis degraduoja, narkotikai lošimas ne. Nu, kas... tai tas jo teistumas irgi čia... Nu, bet čia teistumas, čia toks, žinai, nu kas, tipo, čia nebus čia bus labai stiprų, nes jis anksčio to galės naratyvą. Jaunas moteris ir jis, tipo, būtų Hugh Hefneris Lietuvos. Jo, tai jaunas moteris, šitas labai geras. Ir jis tai įvardins kaip silpnybę savo, nu, iš esmės. Taip, nu, slystu, nu, šlapė dzinzė lengva pasveikti, žinai. Nu, ką padarysi, nu, šitas labai geras, jo, tai bus šitas. Kokia yra jo šeima? Nu, tai turėtų būti žmona su dviem vaikais. Jis turėtų gyventi turbūt santokoje, ne? Aš manau, jis turėtų žmoną ir vieną dukrą. Vieną dukrą? Vieną dukrą. Man kažkoks toks yra vienos dukros žmogus. Tokios, kur labai jį gintų ir ten patysi suktų lengvai į politiką ir taptų tokia biškiai kažkokia... Pup, tokia gal pusnacė lengva, tokia gal dabar dar... Dabar jau nurogano prie maksimalisto parakarvažiam Gabrilavičiaus. Ir toks... Dukra, va... Man toks... Ai, čia tojo reperė dukrytė? Jo. Man čia tas dukros gintina žmogus atrodo. Toks kurbas. Nes kartu ją ir grasintų, tada jinai tokia pataptų, tipo... Biškai per ją PR darytų. Per ją biškai darytų, nes čia mano dukra jojo ir kaip išedrįsta, tai jinai tokia irgi būtų, ir jinai tokia... Jūs jau žinot, ką aš galiu dėl šeimos padaryti, sakytų. Jo, ir tipo... Ir dar paskui galėtų irgi truputėlį padrumsti irgi vandenį, vat kaip Jordan B. Petersono dukra. Jo, dukra yra, viena dukra yra cool, jo, tai žmona ir dukra. Taip, ir pavyzdžiui, ten sužinoto apie tas jaunas moteris, tai ten pradėtų sakyti, mano mamą jis visada mylėjo, ir čia tiesiog jis, tipo... Jis dar... toks yra, jo. Jo, ir jie... Jo, bet jie neįsiskyrė, tipo? Ne. Aš manau, kad jie turėtų būti neįsiskyrė. Okay. Mylėjo. Žmona tai nefigūruotų vapšė. Žmona nieko. Žmona tiesiog... Tiesiog mėgsta dziunzės. Jo, žmona tiesiog Zanaks apšerta kampuose taip sėdėtų, juodais pakeis ir viskas. O jis ten su ta dukra valdytų viską, manau. Okay. Tiesiog Gabrilavičiaus. Mes jau turim šitą antagonistą. Kas būtų jo sidekickas? Dešinioji ranka. Dukra būtų? Dukra kartu į politiką? O kiek dukrai metų, kad būtų kredibilus? Tai 20 kiek jam metų? Jam pem. Nu, tai taip pat 2-5 tokia tipo pana. Ai, tai tada tikrai dukra. Aš manau, kad jau jeigu jam pem ir jis toks yra, aš manau, kad jis turėtų būti kiek 18 pasigimdęs. Jo, jie gali būti link Trump. Čia geriausias dalykas gyvenime. Jie gali būti link Trump. Aš dukra jaunas pasigimdžiau, nebijokit gimdyti vaikų. Šitas, bet taip pat dar kartu ir būtų jo vaisingumo įrodymas, jeigu jis vėlai pasigimdo. Okay. Tok, žinai, kur tipo vėlai iššovė. Tai... Bet, tai mes galim, bet tai... mes galim duoti vieną iš jo meilužių dabar. Aš tą norėjau pasakyti, mes jo galim iššauti vieną nesantokinį pas jo. Šitą. O šviežia nesantokinį, kai empydisas, va čia jo. Būtų čia istorija. Būtų top, čia būtų taip. Čia gražulio korta, kur va, pažiūrėkit, koks aš esu eržilas. Vaisingas. Visiškai gražulio korta, labai taip. Gerai. Ir jo dukra būtų jo sidekickas. Dukra apie 3 metų sidekickas. Taip. Ir jis su savo dukra augintų tą mažą dukrą. Taip, tokie pikti aršus. Wait a minute. Sweet home Alabama. Kaip bam bam nirin, bam bam nirin. Greit nuvažiavo nuo bėgišto traukinys, bet taip atrodytų kai kam. Bet jisai sakytų, kokie jūs išsigimėliai, kad jūs taip šnekat. Koks išsigimėlis gali šnekėti tokius dalykus? Apie vaiką. Mes apie vaiką šnekam. Apie vaiką. Jūs pažiūrėkit, ką jie kalba. Labai gerai. Okei, okay. Nu tai kas čia pas mus toksai gaunasi? Džeroganas sumaišytas su gražuliu. Nu toks kažkokių visokių miksų yra. Ne, čia yra, žinok, sąsajų su daug, bet mes nežinom, kaip čia Edvinas nupaišys tą žmogą. Eki padarysi. Pagal mūsų fotorobotą. Tai žiūrėk, tiesiog mes tau atsiūsim Rogano fotkę, Gabrilavičiaus, Jordano B. Petersono, Gražulio ir tu padarysi tą face, kur bent ir Švinio, ne, Brazausko. Jau. Ta tokį tiesiog miksą padarysi ir viskas, labai lengva. Tiesiog mano veidas gavo. žiūrim, tiesiog išeina Jono veidas, o Jono, kaip žinia, mes parodyti negalim. Ir taip galim parodyti. Ir viskas. Tun. Jodaudė moteris. Taip. O kokius tu turėjai kandidatus? Galbūt, tu kandidatus turėjai? Aš tai, man kažkodėl atrodo, man būtų labai įdomu, jeigu tokiu vat, tipo marginal, kuris labai stiprų pradėtų kažkokį spaudimą daryti, būtų labai įdomu ir aš parašiau pačiam tam žmogui, ką tu galvoji, jeigu tu toks būtum. O dėl tu mano. Jeigu tau smegenų kirmelę kažkokią nusiųščiau ir tu staiga, Pauliu Ambrazevičiu.
Aš manau, kad žiūrėjai būtų įdomus jisai tokio dalyko, nes jisai apsiskai... Jisai, čia jeigu jis būtų marginalas? Ar... Jeigu jisai nuspręstų, kad jam užėjo kažkokia baisi zajoba ir jisai pradėtų pušinti šitą dalyką. Ir aš paklausiau, vat, Pauliau, kaip tu save įsivaizduoji tokioj roliai? Tau pareina smegenų, tu vat, mozgai pilnai pareina ir tu visiškai... Tipo, ką tu, sakau, ką tu pušintum? Ir jisai sako, aš pušinčiau, kad visi vyrai su vyrais turėtų ženytis. Tiesiog per priemą. Tiek vyrai su vyrais ir jis tipo žoskai pusšinčiau šitą agendą. Nes tik taip gimsta tikrieji arijai. Vyra su vyru. Taip, o kitas variantas, kuris galbūt, kad norėčiau, kad suradikalėtų ir pradėtų kokias nors žiauriai idėjas kleist. Edvinas Krupinskas. Tikrai būtų jokingas. Edvinai, baigsi ten savo manifestų skaityti. Edvinai, tu negali Instagram'e teikti, kad žmonės tai turi atsiimti valstybės savo rankas perversmo būdu ir išdalinti means of production. Gal gali nustot rašyti tos savo manifestus, Edvinai? Nu man, nu aš tiesiog kalbu apie tradicinės. Kokias dar tradicinės vertybės? Mes jau 20 metų NATO, ką tu nusišneki? Greitai kambarį susitvarkyti. Nu mama, kokį dar kambarį reik valstybę tvarkyti? Kokią valstybę? Čia ir NATO papadu, kokia dar valstybė. Nu tu man. Taip turėtų. Užtempiavo taip, Pauliu. Visi šitie į trepą tiesiai. Mes tiesiog su roliam netaip pasidalinom, bet jo. Bet mama turėtų būt knist jam proto, kad jis taip nedarytų. Mama turėtų jam pist proto, kad jisai manifestų skaito jos personažę, paskui į draugės piso proto. Aha. Yeah. Lema, mama turėtų manifestą skaityti. Turim kokią nors greitą manifestą čia. Trumpo, gal galit manifestą, gal kas atsinešę esat manifestą. Nesnešiuojat savo manifestu. Jeigu Krupinskas radikalizuotis būtų awesome, visiškai pritariu. Ar yra kažkokių būtų daug geriau negu Ambrazevičius, netgi manau. Ar yra kažkokių veikėjų, kurios norėtumėt radikalizuoti? Organizuoti? Nu. Jungle King organizatorius. Bet kad jie jau... Dėkstys. Į kurią pusę? Jis jau turėjo politinių pasisakymų tų... Ne politinių, bet jisai, man asmeniškai, tai jis yra garsesnis už savo pasisakymus prieš gėjus, negu jis yra, negu kovotojas. Tai, nu, tai vat, jau turėjo tokių pasisakymų. Tai, eitum su jo į ringą? Ne, jisai mane nužudytų iš per 3 sekundės. O eitum šiaip į ringą? Tipo, ne. Ne, nu va, tipo, kaip Logan Paulas... Esam per tokius pasikalbėjimus su Kadleriu apie šitą šnekėję, tipo, kad jeigu man duotų metus ir oponentą, su kurio... Ne, vaiką mažą, trimetį. Jo, tada eičiau. Ir metus pasiruošimo. Ir trimetį vaiką. Let's go. O jeigu realiai... O su kuo galėtume eit, manai? Ble, man neįsivizduoju, čia reiktų pagalvoti, kad kažkas būtų mano šios svorio kategorijos, kad per metus galėtume man būtų šiek tiek patobulėti. O bet kiek ne, tu sveri? Bet ne tiek, kad žoskai dabar 90. Prieš Talžūną. Jis pateisintų savo pavardę. Bet Talžūnas daug lengvesnis už mane. Bet nu, jeigu mes metus turim pasiruošimų ir nutariam tipo... Prieš abudo... Stimo mediją, ta biča. Va, galėtų ten būtų ta pati svorio kategorija. Galėtumėm, jo. Galėtumėm. Jeigu duodavot abie metus pasiruošti, ar ne? Tai a, eitum ant nokauto, tipo, nu, tipo... Ne, aš jeigu mes pasidarom, kad tipo, jo, viskas gerai, darom bokso mašą, metus ruošiamės, tai aišku, aš bandyčiau tipo, sudaužyti bokso ringę normaliai. Nu, o tipo, darytum nešvarios kovos elementus? Ne, aš manau, aš bandyčiau... Pavyzdžiui, dirty boxing yra toks dalykas, kai tu kali ir jeigu nepataiko, dar iš alkų nesužtaiko. Man reikėtų pradžiai gal standartinį boks, išmokti vieną kablį ir vieną džiabą. Jo, arba užpakaušio, kaip pagauna. Ir, man atrodo, neturėčiau laiko išmokti purvinų dalykų, bet jo, aišku, kad eičiau. O prieš Belickaitę? Nu, gal... Išpliuchu tą. Jo. Prieš ką nes aš turėčiau eiti boks? Bet jinai labai sportiška. Jo, jeigu, pavyzdžiui, darytumėm kitas... Drėdus atmetus. Jeigu darytumėm kitas sportinės rungtys, jis mane įveiktų ten kokius nors. Nu, tipo, o tai ką jūs, tipo, muštumėt, jūs, tipo, tokį ušinį šaukštą neštumėt, tai, nu, tai boksuokitas, blėt. Gerai. Kas man būtų priešininkas? Malinauskas. Malinauskas tau galėtų būti jo. Jo. Bet jis vapšė netreniruotas. Nu, tai, bet, o tu boksą treniruotas kažkiek? Taip. Nu, gerai, tada jis netreniruotas. Tada, bet tai, reikia dabar, kažko, bet tai tada dar truputį... Reikia dar, kažko fiziškai tokio... Jo, su tavim nu, tai yra sunku, nes tu meistriškumas. Stonkus. Jankevičius. Jankevičius. Jankevičius, jo, Jankevičius turėtų būti. Bet tai, bet, sakau, tavo meistriškumas šiek tiek tokį šakoja, nes... O tai Jankevičius yra bent kart bokso piršinės. Jis yra karatistas buvęs. Ai, nu o, tai va. O Stonkus irgi kovinis sportas. O jo, ir, ai, nu, tai ir šiaip ir stiprus, nu, tai jo, ir sportiški. Tai tada tau nebent koks jankis jaučiu.
Arba Kristupas Krivickas. O ne, ten legit karatistas. Išspirtų dantis. Bet tai tikrai? Galėtum jį priveikti ant žemės. Nu, jeigu MMA... Ne, bet tai dažniausiai ir būna, kad tokie, kurie ateina iš skirtingų šitų susitariant trečios. Tai mes turime MMA, boksas, jeigu mes galim vartyti. Nu, va, boksas. Boksas, pavyzdžiui, tiesiog boksas. Įman boksą. Netikiu savo šansais prieš Krivicką. Jo? Bokse, jeigu negaliu jo čiupti už kelnių kaip nors ir versti į žemę, nemanau, ne kad būtų protinga. Okei, okay, okay. O, pavyzdžiui, bet su Jankevičiu meitum? Jo, su Jankevičiu. Va, čia būtų kol. Krivickas prieš tave su pilnu kimono kautusi. Nes jis savo šaką atstovautų. Ai, nu bet jeigu tipo mes... Ir atsimeni, buvo toksai Bitsadzė Tarjalas. Toks gruzinas 2 metrų ūgio, kiek ušinkai specialistas tam senam Pride gal kovose, ar Bushido. Ir visą laiką būdavo tas momentas, kur jam nuplėšė kimono ir žiauriai plaukota krūtinė. Taip, nes karatistų kimono nepritaikytavo maršką. Jo. Tu jeigu darysi metimą karatistų iš kimono, tai tu liksi su užuolaida su rankom. Tai čia visa esmė. Tai bent iškratysi iš marškinių. Jo, tai bent uždėkit kažką. O tada yra šaka kažkokia, kurią tu sutiktum su Krivicku, jeigu abu turit metus pasiruošimui. Nu, sakėjim, MMA. Dar. Nu, at MMA, pavyzdžiui. Ne? Taip. O, čia žiauriai gerai būtų. Visai gal būtų įdomu. Šitas būtų kol. Gali padaryti kreipimas į Kristupą Krivicką? Kristupą Krivicką, prašau, nesutikit su nieko, ką aš jums dabar pasiūlysiu. Aš noriu dirbti telike. Aš darysiu, aš būsiu Humoro Grandų šou 3 filmavime. Jeigu tik reikės, ištraukit mane iš nepriklausomos medijos. Čia chuinė, čia atkatų nėra, čia kečupo negalima reklamuoti. Čia blėt, valstybės šaibos netaina, čia dabar mūsų ir purto. VLKK kažkokie tai. Mūsų lyderis yra Tapinas, blėt. Jis supranta, ai kiek mes vafliai, kurva, ponas Krivickai. Mes esam tiek stiprus, kiek mūsų silpniausia grandis. Kad ir ką jūs apie mane galvojat, imkit mane, prašau, į teliką, aš vesiu namas 3. Fucking namą 3 su klajumu, aš tikrai žiūrėčiau. Aš tiek... Kai mes čia nuėjom iš tą boksą, aš pasimečiau biškį. Aš tiek išsižvengiau, tiek išsidūkau, aš dabar noriu užkast. Gerai. Galim greitai pertrauką pasidaryti, nes padarykim 1, 2, 3 greitai. 1, 2. Turime ant savo stalo savo draugus, kurių matote taip pat ir šaldytuvą dabar gražiais būdais. Kas jie tokie? Tai tiesiog yra vyčia, kuriais mes kaip visada džiaugiamės ir turime dabar šį kartą 2 vienodas lėkštės, nes vienas iš mūsų nėra gurmanas per didelis. Uh-huh. Tu? Tu. Aš? Taip. Kodėl? Paaiškinkite dabar, kas čia per lėkštės mes, ir kokios jos būtų, jeigu aš būčiau kodėl laidoje, mes turėjom tik tai 2 kaldūnus padėtus Giedriui Savickui, vieną ant kito, nes jisai gurmanas. Nes jisai užsiprašė fine diningo. Taip. Jis fine dining, supratau. O aš tiesiog esu, o tu toks paprastesnis. Ne, aš tiesiog man duokį lėkštę kaldūnų. Tu tiesiog atvarėjai su auksinė grandinėlė, su kemštukų mašina, toks visas paprastas atvarėjai. Ir... Šitą temą. Gerai, taip, nu, atvariau. Taip, ir mes visi šiandien paskanausim šitų kaldūnų, kurios mes jau milijoną kartų esam sakę, kaip gaminti. Jonas yra papasakojęs, bet ką reikia atsiminti, kad jie labai greitai pasidaro. Rimtai? Dėdi aliejaus arba lydyto sviesto, truputėlį labai nedaug, tada sudedi kaldūnus, uždengi dangčiu, duodi pasidaryti traškiai plutelėje pačioje. Tu kiek čia minučių maždaug bus šitos kokias kepant? 3 minutės kepi. Ant vidutinės, aukštesnės negu vidutinės kaitros, tada pili pusę stiklinės vandens. Čia rimtai? Taip, uždengi ir jie garuose baigia per kokias 2-2,5 minutės peršilti tiek, kiek reikia. Okay, ir tada jų tas viršus būna toks blizgus, o apačia, jeigu pakelsit kokį kaldinėlį parodysit, tai yra užsidėjęs traškutis. Nice. Supratau, gerai, nežinau, aš tą metodą visai netaip kaip buvo. Ir labai paprastai. Eigi seilės nurijo. Eigi seilės nurijo. Nors net mes turim garsą girdėti. Jum, toksai. Ir šitie 3 delfinai simbolizuoja mus. Taip, 3 mūsų galvos išlindusios virš vandens besidžiaugiančios gyvenimo, sakančios. Okay. Taip kai delfinai daro, ne? What the fuck, kodėl jūs dabar taip keistai mane pažiūrėjot? Bet tu taip nedaro. Čia yra dalykai. Delfinas daro. Gerai, aš tūkai nekokį iš nebedarysiu. O ta lyvogė simbolizuoja vičį. Taip. Taip. Gerai, vičkai nustabu, puikia alegorija. Ar tu dabar jautiesi kaip Meksikoj? Taip. Ar Meksikoj tau kas nors davė tokius skanių kaldūnų? Aš niekur Meksikoje su tokiais delfinais. Tokio svetingumo nepatyriau. Niekur Meksikoje kaip šiandien, va dabar čia su jumis.
Tai ko tu ten važiavai? Aš nesizduoju, nesąmonė, man nebereikės ten niekada važiuoti daugiau, jeigu jūs mane taip visada svetingai sutiksit su tokiais skaniais koldūnais vičiai. Jeigu dabar kas nors pridėtų Meksikos stalo fotkę ir šitą fotkę būtų viso šito stalo ir tau reikėtų 5 skirtumų. Žinai, ras 5 skirtumus. Kuo 5 šitas stalas skirtusi nuo to, ką tu valgi Meksikoj? Kuo šitas stalas geriau parsiduotų negu meksikiečių stalas iš tos pusės? Nu tai visų pirma, tai yra pateikimas absoliučiai profesionalus, nuostabus ir kūrybiškas, ko Meksikoje tikrai nesulauksi. Ten vis tiek yra tokia, suprantat, kultūra, kur reikia daug ir greit aptarnauti visokių influencerių, o čia yra įdėta darbo ir meilės. Čia yra meilės iš automatiškai daugiau ir šita meilė, kaip jau Klaimas ir sakė, yra labai greitai pasiekiama, tarp kitko. Greitai pasiekiama meilė. Taip, nuo 4 iki 6 minučių kepimas. Porcija gaunasi didesnė negu ten vidutinė porcija, kas man irgi labai patinka, sotu ir plus užsikrauni gerųjų dalykų, pavyzdžiui, ilgam pasivaikščiojimui Meksikoje, tai jau geriau šitą stalą rinktis. Okay. Nežinau, kiek čia bent 3 įvardinau dalykus ir dar plus be abejo ši nuostabi kompanija, kuri šiuo metu yra su manimi. Dar 2 dalykai. Dar 2-3 dalykai, nepamirškime Edvino. Taip. Eduardo, atsiprašau. Taip. Eduardo. Tai ką? Taip, spauskit nuorodą video prašymę pačioje, tenai sužinokit apie daugiau visą šitą produkciją, yra kažko naujo, ar gal yra senų, gerų išlikusių draugų, iš nuo koldūnų iki ten surimi lasdelių ir blinelių, apie kurios mes jau milijoną kartų šnekėjom, o mes einam pavalgyti. Yes! Kaip jaučiatės dabar va šiuo metu, kai kalbam apie Rusijos visą elgesį? Kyla kažkoks anxiety's, kaip jaučiatės? Man ne, bet man anxiety's, kas čia būtų toks, nerimastis ar ne? Man, nerimas. Tai. Nerimas. Man tokio dalyko nėra, bet man, čia gali nuskambėti kaip nors biškį netinkamai, bet man labai sunku yra susirinkti apie šitą vieną iš temų, kur per belekiek daug metų yra labai tema tokia, kur labai sunku susirinkti normalius šaltinius ir susidaryti kažkokį tai normalesnį vaizdą, kas iš tikrųjų vyksta, ar vyks, ar nes, tipo, tam pačiam tavo socialiniam burbule yra ir ruoškimės karui, ir nustokite čia visus gazdinę. Ir tas, žinai, yra labai keista, ir ta žiniasklaida, nu, ir žiniasklaida, aišku, tą patį dar daro, prie to labai prisideda. Ir aš čia pamenu kažkaip, ar TV3, ar LNK kalbino kažkokį ten, nu, karininką kažkaip, ir net jis, be kalbėdamas, nežinau, 40 sekundžių eterį sugebėjo pasakyti ir tuo pačiu visiškai čia nėra dėl ko jaudintis, ko jūs čia tipo visus gazdinat ir tik tai būkite tikri, pasižiūrėkit, kad jeigu ką galėtumėt 3 dienas išgyventi, nu tipo maždaug senitų tam pačiam sakinį, man ir ruoštis karui pasakėjai visiškai nesijaudinti dėl nieko ir eit ramiai savo darbą. Tai toks aš maždaug sėdžiu ir tai nerimo nėra, bet tipo labai sunku suprasti, čia kas čia ką, kaip, nežinau, gal... Turit bunkerį? Tokį... variantą. Ne, ta prasme, ne bunkerinį variantą, bet ar turit kokią maisto atsidėję, dar kažko vandens? Ne, neturiu tokių dalykų. Neturiu. Pas mane yra, žinokit. O ko pas yra tai? Yra 4 pakai vyčių. Ne, tą jau žinom. 5 litrovai vandens. Keli. Ką žinau, kokie gal ten... 4 gal bet kas... ar tai iššaukė šitas dalykas, ar tiesiog mėgsti užsipirkti? Tiesiog kažkaip galvojam, tėvų būna. Nu, tipo, neprireiks, tai neprireiks, bet... Bet čia dabar užsipirkai. Aš jau biškė su Doomsday preperis. Tai tu jau preperis, jo? Tai jo, aš preperis. Jau preperis taip. Tai yra šik paperio, vandens, biškė konservų. Toksai ir tiesiog guli. Mm, tai tau svarbiausia, kad atsigėręs, pavalgęs ir užpakaliukas nuvalytas. Karo atveju. Mumija žaisiu. Kad jeigu ką galėtume deramai kremuoti vis mantę, ne? Tiesiog tiek to ledinio popieriaus. Vis man atsibunda mūsų bunkerį. Taip atsisuka, aš tiesiog plaunos iš bunkers, taip galvo. Dominikai, man darbo reikia. Ja. Ne. Tu nežinai, kas ten vyksta. Gerai, užsidarom bunkerį, o ne? Praužę. Kaip manot? Mes jau tokį scenarijų nuėjom. Išeinu, tarkim, iš bunkerėlio savo. Aha. Nu, tarkim, gaunasi taip, kad užsidarau 20 metų. Okei. Okay. A ne? Nulendu į apačią, grįžtų toks su tokia žila barzda, tokiais plaukais iki čia. Aš jaučiu plaukai pas manęs tyrotuvo, taip kaip nors. Labai išlykštus plaukus tokius. O gal tiesiog skustumės tenai ir viskas? Ne, taupyčiau ten elektrą, peiliukus, peiliukai, tai sakyt, aš ten toks. Aš kaip tas, kaip Robinas Williamsas iš Jumanji filmo. Mm-hmm. Bet gal su žirklėm kokiam apsikarpyti? Nu, turėčiau tą tokią... Žinok, būtų tavo asocialo... tokie vidutinio ilgio plaukai, bet labai šudiniai apkirpti paties ir belekaip, jo. Mm-hmm. Kaip toks, kaip benamis toks... Bet tokia močina barzda turėčiau tokį ir jau biškį pražylusią tokią stiprią, nes aš jau dabar žili šonai, tai jau tipo ūsai tikrai žili pas mane būtų. Išeino,
Kaip manot, koks aš būčiau? Koks aš 20 metų uždarytas vienoj patalpoj, valgantis 20 metų tik tai tuos dalykus, nematęs pasaulio, be telefono, be nieko. Ir su jumis susitinkat, jūs sakot, nu, ten nu, buvo biškiai įtampos, bet jau praėjo. Kur tu čia dingęs buvo? Kur žinai, buvai, jo. Pastebėjom kokiais 2.30, kad nėra tavęs. Jo, aš, kai aš parašiau Jonui, o tai mes neįrašinėsim dar vieno. Mes laukiam kažkaip to, jo, net nepastebėjom. Ne. Kaip manot, koks aš būčiau žmogus? Aš manau, būtum tiek socialiai nebesusišnekantis, kiek tu kartais pajokauji savo anekdotose, bet toks tu iš tikrųjų nesi antisocialus. Va. Tave žiauriai kviestų į podcastus. Būtum tiek socialus, kiek tu kartais pajokauji, aha, kad esi, nors nesi, tave žiauriai kviestų į podcastus. Į teliką. Pizdau, kokią programą parašytum. Šiaip jo. Parašytum programą apie sėdėjimą bunkerį. Taip. O tu vienas sėdėtum ar su Visma? Ne, su Visma, su Visma. Tai čia iš vis labai daug materialo galėtų išeiti. Jų gyvenimas, bendrai karinis konfliktas, bunkerio gyvenimas. Tai žinot, visi su savo žmonom šūdų kibirų nepasidalinam. A ne? Am I right, guys? Publika tokia. Jo. Tai kuriam dabar žiūrkė pareiga? A ne? Pas mus jau kompiuterinė, vo ne, ką tu šneki? O kaip bunkerį išgyventi 20 metų, tu turi 20 metų maisto prisištabiliuot, ar ten kažkokia tai ekosistema autonomiška susikūrė? Aš įsivaizduoju, bet turbūt 20 metų nieks nesėdė, jau čia ten sėdė iki kokių ten 5 ar gal 10. Jo, čia realistiška būtų iki 5 metų. Nes turbūt konservai 10 metų gali galiot, nu tai jeigu tu kaupi ten kokius metus ir išleidi kokį 100 eurų tik tai tokio dalyko darymui, tai gali pasidaryti, manau. Jo, kokiam 5 turbūt. Aš per daug apie tai žinau. Aš dangerously tu labai daug, labai daug apie tai žinau. Kodėl tu turim tai dabar domiesi, ką reikėtų daryti karo atveju? Ne. Pats neįtikinamiausias, ne. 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 Pas mane yra 4 buteliai vandens ir šik popierio. Aha. Ir viskas. Jeigu... Tai pas tave tiesiog yra 4 buteliais daugiau vandens negu visada. Taip. Ir 3 daugiau šik popierio. Ir viskas. Čia yra visas mano doomsday preperis. Mes galim sakyti, kad aš esu Bentlių fanas dėl to, kad aš turiu Bentlio vairą namuose. Bet aš jo nevairuoju. Tai aš va šito... Duok man pabaigti. Aš va šito nevairuoju dar. Tipo... Okei. Okay. Aš tai galvoju, kad jeigu yra rizika ir mes ją priimtume realiai, kad jį yra, mes turėtume nustoti viską daryti ir nežinau kažką tai daryti, ginkluotis, bėgti ar panašiai, tai mūsų gyvenimo būdui tai yra būtų per didelis pokytis ir mes tiesiog pasirenkam netikėti, kad yra reali karo grėsmė ir gyventi toliau. Nu, normalu. Prieš visas Lietuvos okupacijas ir prieš visas visų okupacijas tai būna, nes ženklai, kad įvyks karinis konfliktas yra labai aiškus, ten visi tie pratybų darymai, diplomatinių santykių pasikeitimai ir taip toliau, bet žmonės tiesiog dalis žmonių juos niekada nesureaguoja. Ir mes dabar esam tie žmonės, mes toliau darom podcastą, mums fainai susitik, fainai pabūt ir o koks skirtumas, kas čia bus. Tiesiog taip, va, visą smagu, the fun out of it. Net keli momentai tame yra, kad yra ir tas, kur manai, kad iš vis nieko nebus, ir tas, kad manai, kad jeigu ir bus manęs nelies, tai čia iš vis, tai dėl to vis tiek daugiau žmonių, daugiau žmonių per... Aš turėsiu 4 butelius vandens. That is fine. Tai turbūt labiau daugiau žmonių ir lieka tokiame, nu, kaip čia pasakyti, per daug apie tai nemasta, turbūt, nežinau. Nes gerokai didesnė tikimybė, kad rytoj nebus, negu bus. Nu, taip. No. Taip. Iki kol neįvyksta. Bet to tarpu. Blėt, Jonai. Nes, nu, taip. Visi bankai yra saugus, pakol nėra saugus. Taip. Tai ką, tai išsim šaipas ką daryti? Ne, tu negali nepasitikėti. Tu turi dėtis į banką. O tai ką, tu kojiniai laikysi? Bet jis gali ir toj bankrutuoti. Tai palauk, aš nesuprantu. Walks away, runs away. Ar mes čia turim kažkokią appso reklamą ateinančią? Ne, mes čia turim antireklamą biški mainstream medijai už jų tokį karštą arba šaltą pateikimą. Tai dabar va taifo yra, ką Paulius sakė, arba yra va taifo. Ar galim pageneruoti, pagalvoti, gal net ir pasirinkti kokį nors antraščių. Galbūt iš pradžių galėtume perskaityti kelias egzistuojančias antraštės, kad neiš... Aš turiu vieną tokią labai seną antraštę, aš to ją perskaitysiu, bet dėl ko aš... Čia yra labai į temą dabar, bet aš noriu, kad jūs spėtumėt iš kokio čia buvo... Aš norėčiau, kad jūs spėtumėt iš kokios čia gal temos būtų, ar iš kokio portalo, arba bandykite tiesiog vis išspėti šito kontekstą. Buvo tokia antraštė, kažkada prieš kelis man atrodo metus. Lietuviai kapituliavo prieš Rusijos tankus. Buvo tokia antraštė portalo dabar, nu, man atrodo, prisimenu be žodžių. Lietuviai kapituliavo prieš Rusijos tankus. Kaip jūs manot,
Kokiam čia kontekste buvo ir kas čia išpisa? Krepšinė varžybo Žalgiris pralaimėjo CSKA. Visiškai teisingai. Tiesiog, aš būčiau spėjęs irgi, kad kažkas susijęs ne su karu, ir, bet kadangi neturi ne, tai tiek konteksto. Kad ne su karu, tai ir va, buvo tokia antraštė prieš kelis metus panaudota, nes Žalgiris gavo prieš Caskus, man atrodo, ir buvo tada užvirta, pamenu, tokia biški košelė Facebook'e, kad tipo, nu jūs debilai esat, kas tokias antraštės gali rašyti, ir tada žurnalistas pakeitė antraštį į, nu, paprastą kažkokią. Bet jau buvo pirmo vietoj tą dieną. Jau klikai sugeneruoti. Tai tiesiog, va, tas šiek tiek yra jokingas, bet sorry, bet... Antraštė, kurią radau, čia yra iš visiškai paskutiniųjų antraščių. Patarimas panikuojantiems gyventojams. Paklauskite savęs, ar sugebėtumėte išgyventi 72 valandas ten, kur esate. O dieve, čia yra visiškai tragedija. Ir čia yra patarimas panikuojantiems gyventojams. Čia visiškai tragedija. Tai tipo, tai aišku, tada aš užsipirkinėjau vandens ir fucking tualetinio popieriaus ir perku bunkerį, jeigu aš tokia skaitau antraštės. Wow. Kita antraštė. NATO pajėgos Lietuvoje ruošiasi blogiausiam scenarijui. Per kiek laiko pajudėtų vokiečių tankai? Čia jeigu nepaminėtum tankų, dar nepykčiau, nes tipo, nu, okei, yra ruoštis blogiausiam scenarijui, bet jau kai jau važiuoja vokiečių, jau kai girdi vokiečių tankų vikšrus, tai blogai. Ir paskutinė antraštė, kurią radau labai fainą, nauja silpnoji grandis NATO, kilus konfliktui žada atitraukti karius Lietuvoje, jų jau neliko. My God, guys. Fearmongering tiesiog max. Wow. Bet blamba. Jie pasitreniravo ant COVID-o. Aha. Kai buvo nauja visiškai mirtina visus verskėpytis Achtung, Achtung. Ir dabar mes jau turim šitą, čia yra next level shit. Taip, ir po tavo tos paskutinis antraštės, pirmas natūralus dalykas, kurį aš daryčiau dabar, eičiau iškoti, ar tikrai mes nebeturim jau karių čia. Mm-hmm. Tipo, aš va, būdamas aš, va, dabar jeigu neįrašinėtum, bet jas, aš tiek eičiau žiūrėti, jo rimtai jau atitraukti daliniai, ką? Jo. Tipo, wow. Okei, okay, davai pasiūlom savo gerų antraščių. Tipinė agresija ar visiškas Lietuvos sunaikinimas, nuolat pildoma. Okay. Nes tipo, maždaug arba niekas, arba maksimumas, ar ne toksai. Okay. Aš tai tiesiog buvau tokį apsirašęs. Rusiškų tankų vikšrų gaudimas girdimas jau pasienyje. Bet čia, tipo, nes gražiai parašyta, kad įtraukti ir girdimas pasienyje niekada nepasako, kiek pasienyje. Girdimas jau pasienyje reiškia, kad artėja. Jau. Jo, bet gali būti pasienis Ukrainos, gali būti Baltarusijos, kieno nori. Ir rusiški vikšrai gali būti kokie nors ir minkštoji gali, žinai. Tai. Jo, tai va, tai va. Okei, okay. Mano antraštė siūloma yra ekspertai patarė, kaip teisingai laidoti pašautus artimuosius. Bet tai nėra labai toli nuo to, ką perskaitė iš tikrosios medijos. Taip. Vladimiro Putino brolis, jaučiu iš jo karo troškimo. Okei. Okay. Visą laiką kažkoks artimasis. Kažkoks buvo tikras irgi ten vokiečių, Europos Sąjungos ten vokiečių buvusio ten kažko. Ir buvo labai labai panaši antraštė į va šitą, ką tu ką tik perskaitė, kur iš Putino dvelkė ten Müncheno ten kvapą. Nu kur, žodžiu, alegorija į kažkokį karą. Visiškai kažkokį karinį konfliktą vykusi. Tai va. Dar viena mano siūloma antraštė. Atlikite testą ir sužinokite, kiek rusų kulkų galite sugerti prieš numirdami. Kiek rusų karių galite nugalėti ir ten jūsų amžius, ginkluotės tipas. Ai, tai čia būtų... Kiek manevrų mokate, o tu ten penktokas pildai. Čia būtų 15 minučių apklausos, tos, kur tiesiog su paveiksliukais turi pasirinkti. Jo, kokia tu duona būtum, tipo, jo. Karo metu kokia tu duona būtum. Padaryk testą. Kokio tipo našlaitis tu būsi ir ten su degtukais, su ten... Ar Lietuvos laukia Ukrainos likimas? Klausime politologą. Mhm. Bet toks galėtų irgi labai būti realus, kad dabar yra, nes... Nu, tipo tas Ukrainos... Kol kas, kol Ukrainai dar, nu, be aneksacijos kalbu, kol kas, kol Ukrainai nieko nenutiko, tai tas likimas yra, nu, hibridinis karas su agresija. Tai vis, čia, šitas, kažkas panaudos dabar šitą, tiesiog, iš tikrųjų, kažkas dabar šitą panaudos. Aš dar vieną turiu irgi, juodasis scenarijus Lietuvai dvitaškis, kiek galima išgyventi, turint tik klozeto bokelį vandens. Lemba, Jonu, pačias kėdės. Nes klajumo antraštis yra tiesiog, literally taip ir parašys kažkas to, o Jonu... Kiek laiko galite šlapiu juodžiemiu gyventi? O kiek reikia? Dešimt ko savaičių metų. Dešimt. Gyvūnai, mūsų draugai, ar puikus proteinų šaltinis ateis karas?
Nuo kada etiška valgyti šunį? Nuo kelintos okupacijos dienos jo. Jau galima etiška valgyti savo gyvūnus. Ar jūsų šuns užteks 7-2 valandom? Pasirinkite šuns vėlį ir pažiūrėkite, kiek šeimos narių pamaitins jūsų šuo. Nuo 0 iki 3 taškų čihuahuo parodytas, toks drebantis, raudonas, jūs mirė, jūs šai, jūs esi vieni kitus. Jūs net pietus nepasidarys. Jūs savo vaiko pėdas valgyti. O die. Gal dar turit kažką? Kariai pajudėjo, bet ar tikrai? Interviu su krašto apsaugos vadovu. Plema, čia tiesiog Delfi antraštė. Too real, aš esu too real. Tu esi per daug, tik 100% visi šitas antraštės buvo arba bus spaudoje. Taip. Mano viskas. Žymus komikas nusipirko 5 bakus vandens. Žinokite, kodėl. Nuolat pildoma. Ir bus užsienio politikos skilti. Ir parašyta domikas, pasaulis. Komikas Dominikas Klajumas. Pasaulis, jo. Keistenybės. Ir aš bet su vienu per dideliu delnu tokiu tai parodau. Žiedą negaliu nusimti. Mano atsipasantė, tai žmonės laiminga, kur memus daro. Ir 5 buteliai vandens. Ir tiesiog nusipirko 5 butelius vandens, bet ką jos rado, jis nesuprato. Ir kiek skorpionas šalia fakto. Aš nuogą straipsnį panaudočiau tavo ekstrasensų mūšio, tavo eksliuką geriau, dar geriau tiesiog. Mm-hmm. Kur tu ten stovit? Arba plikas išgauto iš kvietimo. A, nu va. Su kojinė, varpūna. Varpūna. Ir yra dar viena labai, yra tema, kuri man labai labai patinka. Mm-hmm. Ir aš jūsų paprašysiu ateiti į tą vietą savo planšetėje. Mm-hmm. Ir aš jums paskaitysiu antraštes. Ir jūs atsidarinėkit straipsnius. Ir jeigu įdėsi, kaip atsidarinėjom straipsnius, gerai? Pirma antraštė. Kai kurie išmetė banerį lošimą. Kai kurie Lietuvos prekybos tinklai sureagavo į kainų pokyčius Lenkijoje, kurie šūkius ragina negaišti laiko automobilyje. Mhm. Antra antraštė. Į Lenkiją nuvykęs vyras papasakojo įspūdžius. Viena lentyna visiškai tuščia, kitur įspūdingos nuolaidos. Ir čia aišyti nuot 5 paskutinės naujienos susijusios su Lenkija. Toliau, vasario 5. Jau apsipirkę Lenkijoje prisipažįsta, patriotizmas baigėsi pamačius sąskaitas. Atsiprašau, reklamą iš... Atsiprašau, Jona, atsiprašau. Viskas tarkoja, viskas gerai. Tik dabar degalinės. Atsiprašau. Toliau, savaitgalį Lenkija sulaukė tikro lietuvių šturmą. Važiavę apsipirkti, sakė, to dar nematė. Ir 5 naujiena... Yra iš mažų kainų šalies pilnomis bagažinėmis. Dvitaškis papasakojo, kaip apsipirkti, kad tikrai staupytum. Ok, ir dabar fainas pratimas jums. Praverskite naujienas. Taip. Ir pažiūrėkite, koks keywordsas dominuoja visuose pirmuose sakiniuose. Bet ne Lenkija čia, ne tai turime. Ne Lenkija. Visur jisai mėlynai paryškintas ir net neslėpiam. PVM. Aš turiu sąmokslo teoriją. Aš matau dabar per visur. A, jo. Aš kažkaip antras žiūrėjau. Jo, Lietuvos prekybos tinklai ir jeigu konkrečiau turbūt arba vienas tinklas arba jų... Bet čia sąmokslo teorija. Čia sąmokslo teorija. Jis nėra patvirtinta, man taip atrodo. Nes per aiškus sutapimas. Lietuvoj vienas prekybos tinklas arba keli prekybos tinklai pagrindiniai sujungia galvas, per visą žiniasklaidą baisingai lobina dėl nulinio PVM tarifo arba PVM tarifo mažinimo maisto produktams Lietuvoje. Nes jeigu tu žiūri, pavyzdžiui, Kakadu ir Davis važiuoja į Lenkiją apsipirkti visą laiką, viskas apie PVM. Jeigu tu žiūri, kokia žinias, viskas apie PVM. Atrodo, kad PVM'as išspręs visas problemas kylančių maisto kainų Lietuvoje, kai tuo tarpu kitų valstybių pavyzdžiai rodo, kad tokiose valstybėse kaip Lietuva PVM'as tiesiog lieka prekybininkui. Kainos nenukrenta, bet pasididina prekybininko pelno maržą, nes realiai galutiniam vartotojui kaina nesumažėja. Ir aš matau labai labai kryptingą, ir tai negali būti sutapimas, kad 5 straipsniuose pirmam sakiny paminima, kad Lenkija turi 0% PVM tarifą. Nes į Lenkiją, jeigu tu rašai apie žmogų važiuojantį apsipirkti Lenkiją, tai tu gali pradėti arba nuo to, kaip Antanas atsikėlė ir su žmona važiavo. Jo. Tu gali pradėti nuo to, kad Lenkijoje sūreliai pigiau kainuoja, tu gali pradėti nuo to, kad Lenkijoje ten kažkokia prekybos tinklų konkurencija didesnė ir apie jokius dalykus nešnekam ir neakcentuojama išskyrus mažesnį PVM tarifą, kuris visą laiką straipsnėse atsiduria skirtingų šaltinių straipsnėse atsiduria toje pačioje vietoje. Tai ką aš to noriu pasakyti? Aš manau, kad niekam iš tikrųjų nerūpi tas paprastas žmogus.
tas paprastas žmogelis, toks kaip mes. Nu, čia jau nesąmokslo teorija. Nu, čia taip ir yra. Jo, ir aš matau labai labai kryptingą dalyką ir man jisai žiauriai šlikštus ir tikiuosi, kad ir jūs matysit ir galbūt kažką apkrėsiu išlikštėtis kartu su manim. O ką galėtume dėl to padaryti? Ką reikėtų dėl to padaryti? Aš manau, kad mes ką galim tą darom, va dabar pakolinam šitą dalyką. Nu, nes, nu, aš netikiu, kad toks sutapimas yra, jog penkiuose paskutiniuose straipsniuose pirmam sakiny visur minimas pavajamas paryškintas mėlynai. Gal mes galim pradėti kažkokią counter kampaniją, kur mes vežamės pavajamo kampaniją. Pavajamas maistui turėtų būti net 1.8%. Pavajamas nepadės infliacijai ir tipo socialdemokratų rožė, aš toks palinkęs tipo. Toks testimonialas Paulius, aš kalbu, žinai, tipo, tai sveiki, aš. No, to, aš tada kai pradėjau. No, tada kai pradėjau mokėti pavajamą, mano gyvenimas tik į gerą pusę. Pažiūrėkit. Bet pasakykit, jūs manim tikit, kad čia yra kryptingumas. Aš neturiu absoliučiai jokios geresnės teorijos, kodėl taip yra. Ir aš o visiškai... bulba, blėt, netikit. Nu, ne, bulba, tai žinok, bulba... šitas tavo dalykas yra daug arčiau realybės negu bulba. Jo, Lietuvos prekybininkų sąmokslas lobinti ir tipo, naudotis Deiviu Renata yra arčiau tiesos negu bulba. Yra visiškai absoliučiai. Negu bičias, kuris stiklą išsipūtė, susislėkti oro iš akės. Visiškai, aš jau tavo sąmokslas... Aš jau esu tavo sąmokslo teorijos kulto. Aš jau dalyvauju. Okay. Aš jau lanksnukus dalinu su tavo sąmokslo teorijoje. Bulba jau viskas? Ne bulba šitas, bulba aš netikiu. Aš sakau, aš esu jo kulto dalis, jau dalinu. Bulba netikio, pasaka tiki? Jo, va. Bulba netikio, pasaka tikiu. Jo. Bulba yra Kaiser Soze. Taip. Jo didžiausias triukas yra ir įtikint pasaulį, kad jo nėra, bet jisai pilkasis kardinolas. Pilkasis kardinolas Bulba. Taip. Dėl to ir pilkasis, kad Bulba. Aha. Va, nu matai, jis yra, ir jūs manim netikit. Tai va, tai ir vadinama bulbos akim. Čia yra bulbos efektas, kai tu netiki, kad bulba egzistuoja, nors čia yra bulba egzistuoja. Tu pamirškit Šrodingerio katę, yra tiesiog bulba. Pamirškit Mandelos efektas, pamirškit viską, ką girdėjot, dabar mes kalbam apie bulbą. Yra tiesiog bulba. Bulbos efektas po menopauzės būna. Gerai. O gerai, tai man paaiškink kaip durniui. Tai vaučinama, nu, yra stumiama, patys prekybininkai stumia dėl to nulinio PVM'o, nes jiems apsimoko dėl ko. Nu, nes žmonių akise atrodys, kad nukrito kaina, o jiems taigi iš vis nėra skirtumo. Žmonių akise nieko netrodys, nes žmonės kaip mokėjo kainą, tokią kokią moka dabar, taip ir mokės. Surelyje už eurą 21, 20 euras yra surelio kaina ir 21 centas yra PVM'as, kurį vartotojas sumoka parduotuviai, taip. O parduotuvė gale mėnesio arba kaip susitarta, sumoka valstybei. Taip. Ta 21 centą. Čia yra pridėtinės vertės mokestis, kuris sudaro labai didelę dalį biudžeto. Taip. Jeigu mes padarome pridėtinės vertės mokestį 0, jie palieka surelio kainą eurą 21, bet... kurią ir dabar moka ir taip žmogus. Tai ir 21 dabar... papildomas centą tiesiog savo pasilieka, o žmogus nepajunta, kad prekia pabrango. Bet gal jie vat sako, kad jeigu padarytų tą nulinį, jie numestų tą kainą. Bet kitų šalių praktikos rodo, kad niekas taip nedaro. Numeta PVM ir niekas nedaro. Ir tai, kokie pinigai metami ir dėmesys į šitą operaciją, rodo aiškiai intenciją. Ir intencija kapitalizme yra kapitalistinė. Tai priekybos antramą apsimoka, kad tas būtų nulinis. Taip. Tai tada tu visiškai paaiškinai. Tipo, obviously čia, nu gerai, nesvarbu, čia sąmoslo teorija, jo. Tai gerai, aišku, supratau. Tai... O pažįstat ką nors, kas važinėja? Bet dabar kalbant jo apie važinėjimą, apie tą visą, tai žodžiu, stumia šiandien naratyvą, nes jiems naudinga, aišku, dėl ko, ir visą laiką dabar yra tas, prie Rusijos ir Ukrainos karo bauginimo dar yra bauginimas važiuoti į Lenkijos tas parduotuves. Aš šiaip galvojau, kad važiuoti į Lenkiją apsipirkti yra 2000 gal kokių ten, 8 turbūt, ne, būtų kada krizė buvo, reliktas, bet pasirodo ne, kaip rodo kakadu, bet aš asmeniškai tikrai prisiekiu, nežinau, nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris važiuoja apsipirkti Lenkiją. Aš irgi nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris važiuoja apsipirkti Lenkiją. Aš porą. Pažįstu, bet kiek jie artimai pažįstami, tipo kaip draugų, kaip tėvų draugai, ar ne, jau labiau... tipo pažįstamų draugų rate. Ir iš Vilniaus susikrauna, tipo manatkės. Ir aš klausiau, sakau, ir aš taip sėdėjau, ir mes kartu šnekam, sako, nu va, varom į Lenkiją apsipirkti, ir aš taip, okei, okay, nu, tipo, judiu, žinai, aš su 4 buteliais Rusyse, ir žinai, who am I to judge, žinai. Stikliniam name gyvenėk, namų nemėtis. Jo, žinai. Tai ir jie sako, ir sakau, tai jūs taip sėdat, varot ir kiek jūs ten sutaupat, nors ten ištraukia čekį, kur anksčiau kažkada varė. A, jie ir su suvedimą turbūt daro visą nu, šitą. Nu, tai ir aš taip kažkaip pasižiūrėjau, ir man ten pasakė maždaug, kiek sutaupė.
Nu gerai, sutaupė pinigų, bet jie nėra kažkaip vargingai gyvenantys žmonės ar dar kažkas, jie tiesiog turi tokį... Bet čia turbūt principo reikalas, kad aš nepasitenkinimą sistemą, jo, aš nepermokysiu ir aš Lietuvai nepaliksiu šitiem va, tipo, maksimai visiems šitiem aš čia nepaliksiu ir jie tiesiog važiuoja iki Lenkijos to out of spite, grinai pykčio varomi, prisiperka surelių, turi ten... Vieną didelį šaldytuvą, vieną mažiuką šaldytuviuką prikrauti atšaldytos mėsos. Nu ir tokį, vat, taip. Bet nu gerai, šaldytuvas buvo investicija. Taip. Kuras yra investicija. Laikas yra milžiniška laikas investicija. Yra taip, tai laikas, pats laikas svarbiausia. Nes jeigu tu savaitgalį važiuoji į Lenkiją apsipirkti nuo Vilniaus, nu tai tu prarandi šeštadienį, tarkim, kurį galėtum skirti poilsiui. Taip, ir tu vanoji iki tenais, apsipirki, tada ieškai tų lyginį prekes. O kaip dažnai apsipirka, nežinai? Nežinau. Porą kartų mėnesį? Ar kartą į savaitę? Gal kartą į mėnesį geriausia atveju. Kartą į mėnesį, taip. Jau taip užsivanoja, kad jau... Ai. Nu ir bet, ir tas, nusakau, jis... Nu tada jis... tas laikas nebeatrodo, to, žinai, vieną kartą. Nu ir jie taip pasutaupo, nu ok, nu sutaupo kažkiek. Bet tas laikas, kurį ten praleidžia ir kaip jie ten vanojas ir ten turi ten bičio tėvas vežti ir ten jie, nu toks... Nu jo, jo, čia toks atrodo... hasl. Atrodo labai daug haslo, jo. Jo. Nes jeigu tu paskaitytum spaudą, ir čia turbūt yra burbulų dalykas, ir mes dabar išsiduodam, kad gyvenam kažkokiam kitų žmonių burbule negu kiti, bet atrodo, kad turbūt kokių 30% Lietuvos, kas trečias lietuvis apsipirkinėja Lenkijoje, kur aš, nu, aš tikrai bejoju, kad taip yra. Iš bent jau portalų patikimos informacijos, nu, kaip patikimos informacijos, iš straipsnių, iš antraščių tikrai gali susidaryti tokį vaizdą. Bet ir per žinias, pavyzdžiui. Ir per žinias, jo, gali susidaryti. Per tą patį LRT nuolatos kalba apie tai, kaip vyksta Lietuvai. Taip, gali susidaryti tokį vaizdą, kad realiai kiekvienas turėtų pažinot bent po 4 žmonės, kurie pastovi važiuoja į Lenkiją apsipirkti. Aš taip pat neįsivaizduoju, kas, aš nežinau, nepažįstu nei vieno. Tai čia gal irgi mes tiesiog informuojam, kad nebūtinai yra taip. Nebūtinai tai yra tiesa. Kaip mes gazdinami. Jonas šneka apie šitą nulinį PVM ir taip dūmų šaškė per langą. Mane, per tipo, langą. Su zateškėm. Ir išvažiai Lenkiją. Kam reikėtų sumažinti PVM? Kad žmonės labiau vartotų. Aš norėčiau, kad būtų sumažintas PVM verslams, kurie prieš tą vizitą tau parašo SMS žinutę. Norėtų primena, kad tau reikia kažką padaryti dieną prieš. Visi, kas primenat, kur man nereikia kažkokią ekstra efortą daryti, ir jūs man paskambinat, kad aš pas jūsų grįžčiau, aš manau, jis turi turėti nulinį PVM. Aš toliau skūsęs Mamontovo bilietų kainomis ir sakysiu, kad Mamontovui reikėtų PVM sumažinti ant bilietų. Ar Mamontovas jau yra nusipelnęs Lietuvai pakankamai nemokėti PVM? Nemokėti PVM. Manau, Rolandas Kazlas yra. Čia yra klausimas. Ir Rolando Kazlas spektaklius turėtų būti bilietai be PVM. Prašau. Prašau. O kiek bilietas į... Tai yra ten ir už tracą, turbūt yra už 15, ir už 30, ir už 5 kokias. Ką sufliruoja šitas žvilgsnis, kad į savo stand-upus pasikelsi biškį kainą? Ne, aš galvoju, ar jisai gali techniškai reklamuoti savo bilietus, kai jis nekenčia reklamos. Okei. Va, šitam bairiui tikrai reikės mūsų parduotuvėliai nuimt PVM. Kad jį kuo greičiau išpirktų ir kad jis tai tiesiog seniai, neliktų mūsų parduotuvėje. Tai kad aš dabar pasakiau iš savęs šitą pulį, tai nereiškia, kad mano galvoj dar neįvyko tūkstantis jų iki tol. Kai tu pasakai, tai dirbam Vesternė ir aš matau tave su kaubojaus kepurė. Supranti, tu... Tai tu išsimėtik, tokius išsimėtik. Parduotuvėlė kažkaip, tai turės egzistuoti. Turės užsidaryti kažkaip. Turės kažkaip kokį mėnesį bent pasinomat. Varys, paskui atidarom parduotuvę, žiūrim, kad du lietuviai plūsta pirkti bairių Lenkiją. Aha. Tipo, ir vėl, tipo, fuck! Lobinam bairių ir Deivis, va. Čia va, anekdotas 3.50, o čia zlotas 20. Identiški bairiai, tik tai čia Liolikas ir Bolikas, o čia yra Gradauskienė ir Grigaravičius. Tas pats. Visiškai tas pats. Va, sudėtis ta pati. Čia rimtai, Deivis važiavo, ar jis tiesiog... Buvai Meksikoje? Jo, buvau. Aš tau noriu pasakyti komplimentą. Tu nereikia. Darai dalykus tvarkingai. Tu vat kaip influenceris, aš tave laiksku. Mes šnekėjom Q&A apie tave ir šnekėjom apie tipo apie YouTube'o kokybę ir, pavyzdžiui, tu esi turbūt arčiausiai vakarietiškos kokybės
ta prasme, ten, kad kaip yra sudėti dalykai, kaip, kaip viskas atrodo, tu ten su tom kačiu užsimant šito, nu, tipo, nu, suprantat, ką noriu pasakyti, right? Tas, tipo, Cody Co, PewDiePie, šitas dalykas. Nu, tipo, kad turiu tą vakarietišką estetiką. Tipo. Jo, kad tu turi vakarietišką estetiką ir, pavyzdžiui, STT pastatai labai reguliarus, ar ne, visą laiką? Du į mėnesį, jo. Ok. Nu, bet pagal sutartį, tai taip turiu atsidaryti. Nu, tai va, ir šitas reguliarumas, ir aš suprantu, nu, tipo, suprantu tave kaip influencerį, aš, tipo, I get it. Man, tipo, aš pagaunu ir man, aš, tipo, respektinu, kad tu šitą dalyką, tipo, darai ir padarai. Ir man yra įdomu apie Meksiką. Kodėl jūs visi išsirinkote, tu dabar atstovausi visus influencerius. O, jezau. Kodėl jūs išsirinkote visi tą Meksiką? Kas nutiko su jie? Mes iš tikrųjų apie tai kalbėjom va, dar paskutiniam kelionės dienom, kalbėjom su Gabriele, kad, tipo, o tu, pavyzdžiui, apskritai žinoji apie tokį dalyką, kaip Tulumas, iki, nežinau, kada pirmą kartą sužinojai apie tokį dalyką kaip Tulumą ir kad va, Tulumas yra čia kažkokia influencerių sostinė dabar naujoji, žinai, pasaulio. Tai mes bandėm atkapstyti, tai aš jaučiu, kad vos 3 metai atgal aš net nežinau, kad yra toks miestas kaip Tulumas, nu ar, nežinau, prieš pandemiją gal. Iš Salomūno seto nebent žinai, kad tu laimė. Nu, va, nebent žinai. Ir, tipo, ir kad jo, tai yra viena iš tokių lokacijų kažkodėl pavirtusių į tokį kaip jau vos ne klišę, nu nežinau, toks kaip, žinai, kaip bairis, kad jo, čia yra influencerio vat spotas, kur reikia jam nuvažiuoti ir yra tam tikri dalykai, prie kurių reikia o ten brangu? Nusipaveiksluoti. Lygiai tas pats, kas Lietuvoje. O ne? Tai labai brangu. O ten jie parinasi varo į Ameriką apsipirkinėti, nepyksta, nedaro nulinę pavajamą. Per sieną nevaro nulinę pavajamą. Žinau, kad prie sienos ten kitų reikalų yra ir ten liepia niekam nesertinti, ten nevaryt, nu tai Tulumas bet kokia atveju yra gerokai žemiau ir į kitą pusę. Tai kodėl mes ten pasirinkom? Nes A, geras oras, B, pakankamai egzotiška, vadinkim taip, nu tai klimato zona ir nu tipo, kad žinai, nežinau, palmių, kad būtų kitokia augalyje, vadinkim, tai vis tiek įdomiau, pležai ir taip toliau. Ir šiaip, nu, tai mes norėjom pamatyti tas, vat, būtent influencerinės lokacijas, vietas, dalykus, kuriuos matom, nu, ir susidaryti kažkokį tai savo bendrą įspūdį, kas ten ta Meksika yra. Labai yra juokinga, jo pirmom dienom tą pastebėjau, tai kad kai tu eini, pavyzdžiui, Tulumo hashtagą Instagrame ir kai tu esi Tulume, tai labai labai skirtingi dalykai. Tai tas yra irgi labai įdomu. Supratai, kad socialiniai tinklai nuo realybės biškį skiriasi. Jo, truputėlį vos. Kažkaip tai buvo toks, žinai, stiklai dužo. Žaidimo, šituose open world žaidimuose, kai jeigu pasižiūrėtis, kaip renderina vaizdą, nu, tipo, kur tu pasisuki, tau renderina. Jo, tik tai sukuria iš naujo. Tik tai ten, kur tu esi prieki. Tai iš esmės, va, toks tiesiog. Tai čia, va, tiek, kiek matai. Sprindis, jo, tas toks, kiek apimtų zoomo kolas už tavęs kambarį ir visą kitą. Visą kitą. Betvarkė totali. Su šunim kovoja, tipo, dėl kurios lašinio. Okay. Tai va, tai, o sakau, o atsakant į klausimą trumpai, varėm tiesiog pamatyti Meksiką, nu, nes tokia, va, įdomesnė lokacija. O nieko nebūtų buvo, jeigu ten būtumėt nenuvarę, pavyzdžiui, toks... Būtų kažkas pasikeitę pasaulyje? Ne, manau, kad pasaulis toliau turėtų 305 dienas po 24 valandas. Tulumo prezidentas tiesiog uždeda didžiulį juodą gaubtą ant Meksikos, nes nebėra tolko, atvažiavo Paldamiko, visi kaip kanarėlis užmiega, taip. Tai viskas, lauksim, kol atvažiuos Paulius. Tai va, tai nebūtų nieks numirę, bet mes tada turbūt, jeigu ne Meksiką, mes jaučiu būtumėm varę tada į kitą pusę, tai būtumėm kokį... Į Latviją, pavyzdžiui, varė. Arba per agentūrą varė, arba Tailandą. Savarankiškai. Ne, tiesiog suradu bilietus ir nusipirkom ir varėm. Nuo Jordanos iki metalo. Tai mes tiesiog susiradom viską ir susipirkom ir skridom. Buvo, beje, man pasiūlymo su agentūra varyti, bet ten buvo tokie labai pasidėjimai, nu tokie, žinai, kur atvarai, viskas inkludyti ir savaitę sėdi viešbutį, tai mes tokių nenorėjom variant. Tai neėmėm, tai va. Norėjai kažkokių poterių. Kas buvo baisiausias poteris? Buvo, reikėjo įsisiūti maišą į pilvą? Ne, šito nereikėjo, bet visada man ten būdavo baimė, kad, nu, tai ten vyksta ten tų kartelių dalykai, bairiai, nu, tik tai gal Tulume mažiau. Bet ten, pavyzdžiui, dar visai neseniai, tai yra 21 lapkričio mėnesį, nušovė, buvo, vyko susišaudimas, porą nušovė žmonių, nu, taip toks kaip nerikošėtas, bet, nu, žodžiu, nekiek nesusiję, vienoje vietoje buvo susišaudimas, kažkoks konfliktas, nušovė 2 turistus, paskui yra Bertulio dabartinė draugė, yra buvusi, yra gyvenusi ten kažkiek laiko, vos ne ten kelis mėnesius, man atrodo, tai jinai irgi... Džiazų. Jinai irgi... Milda arba kitaip geriau žinoma visiems kaip džiazų. Atlikėja džiazų. Edvinai čia Monikos Liu paveikslą dabar parodik. Tai jinai Bertuliui parašė tą dainą. Liuks. Tavo jokas.
Mhm, mano juokas. Dumblas. Dumblas, ta daina. Bertulis. Kažkas atsitiko. Bertulis supyko. Tai va tik tas nerimas man truputėlį visą laiką krepždėjo, kad gal, ką aš žinau, kažkoks čia kur nors konfliktas bus, nieko nesuprasi, čia dar kažką ir va tik tas. O baisiose situacijose nebuvau, ne, nesvarydomi tokias lokacijas, kur tai ir žmonių yra, ir turistinės vietos, ir nu, tipo, ne, viskas good. Okay. Bet, ai, ir tuo pat metu, dar tuo pat metu, kol mes buvome Tulume, vienus lietuvius ginkluotam, su ginklais apvogė kamštyje tuo metu Meksiko City'e. Buvo lietuviai keturi, apie šitą sužinojom. Mes jau buvom kokią penktą dieną Tulume, kaip šitam Meksiko City'e tiesiog kamštyje stovėjo lietuviai, atvarė su keliom, su krosniais motociklais, su automatais, tai padai viską atiduodat. Mhm. Ir viską turėjo žmonės atiduoti. Lietuviai ten buvo. Tai... Aš tai būčiau neatidavę. Tai vat, liter... Aš tai būčiau sakęs, eikit velniop. Eikit velniop, jūs Meksikonai. Aš būčiau atėjo patraukęs už automatą. Tu stovėjęs ir... Ne. English? Yeah. I don't understand English. Laikyk automatą prieš mane. Laikyk, aš tai jau būčiau patraukęs. Čia, tik davęs į galvą, jam būtų šalmas pralūžęs iš karto, aš jam būčiau paskutinį kartą į akis pasižiūrėjęs, o ten tuo metu mano žmona varpo tiesiog per kitą langą. O aš ten kitą bičą pasiemęs bandau purtyti ir aš jam tipo perskeliu ir sakau, vaja kondijos ir tipo žinukė ar to tie. Vis man tai suko taip jau ant iešmo, tiesiog ir šuknies, ble. Nu, aš... Aš tai būčiau, aš... Jo, tai va, tai šitas buvo nerimas, nes lygiai tuo pat metu, kur mes buvom, įvyko toks dalykas, bet Meksikos etėje, nu, tai čia gan toli. Meksikos etėje. Tai nelabai fainai. Nu, tai va. O yra kažkokia valstybė, kurią norėtų, vat... Nu, vat yra tie influenceriniai spotai. Aha. Ir va dabar paimtų, visi pradėtų varinėt ten Orijai, Kavaliauskaitės... Ir sugadint valstybę. Ne, nesugadint, bet ar yra kažkokia valstybė, kur vat norėtum šituo keliu aplankyti, nes automatiškai tada ir daugiau reisų gal ten atsiranda, nežinau, nereisų gal. Tai aš norėčiau, kad būtų bent minimum saugi, vat tiek, kiek gali būti, žinai, saugi šalis. Ir su tokiu vat lengvu turistiniu priėjimu, aišku, norėčiau, kad būtų Šiaurės Korėja. Nu, tipo, aišku, būtų įdomu nuvaryti. Jeigu ten būtų lengva patekti, lengva atskrist, pabūti ten influencer kažkokiam kampe. Prie žiauriai kūdo vaiko, tiesiog taip, fotkinas. Nors aišku, tada viskas būtų pateikta, kad ten labai gerai ir tu nieko ten nepamatytum, bet taip. Bet ją įmanoma patekti. Jo. Per Kiniją. Jo. Nu, ir plus ten vis tiek esi šiek tiek, ne šiek tiek, turbūt labai reguliuojamas ir turbūt būtų įdomiau ne kaip influenceriui ten būtų, o kaip, nu, šiaip. Jo, ar tu tokio... ten fleškės neprasiskraidintum. Taip. Jaučiu tai. Jo. Tai va, tai nežinau, kokia būtų šalis, o tai kokia tada šalis nėra tokia, kur... Šiaipgi, Šiaurės Korėja geras atsakymas. Visai įdomu. Nu, o kur daugiau? Kur negalim? Nes kur daugiau tu taip griežtai negali... Nu... Dabar Japonija negali. Negali? Bet dėl ko? Dėl COVID-o? Dėl COVID-o, jo. Nu, dėl ko? Bet va, tarkim, jeigu pandemijos nėra, pandemija baigėsi, tai praktiškai visur kitur gali nuvaryti. Yra kažkokios sąlygos kažkaip bent nuvaryti. Tik mes kalbam apie influencinimą, ne? Kur gali nuvaryti pasifotkinti. Bet man Japonija tokia ne Lietuvos influencerių dalykas. Kažkaip atrodo ne... Ne, labiausiai tai tos egzotiškos salos, kur užpakaliaut gali. Jo, kur užpakaliaut. Japonija tokia, nu, nedapreišėtintų tie žmonės, kurie seka, nes daug tai yra ir investicija, ir pinigų, nes tu varai tenais, tu prisidarai fotkį, tu aktualizuojas, tu būna gražu. Aš suprantu, kad tu varai atostogų, bet tu gali tą patį kainą gauti ir kitur. Plus jeigu... turi varyti biškį į pigesnę šalį, jo, kad gerai jaustumėsi su lietuviškų influencerio atlyginimu, nes... kokiam, nežinau, Los Andželė gerą rezorto čiaudėdamas įpirktum tik tai. Jo, nu, pavyzdžiui, aš ten nebūčiau nes kažkoks krūtas. Nes tada varai į Balį, Tailandą, jo. Indiją ir influencers. Ten, kur ta 4000 alga jau gaunasi, kaip čia atitikmuo, nu, nežinau, ten 20 ar whatever, tarkim, sakykime. Bet... O tu vapšė gali atsipalaiduot tokiam dalyke? Kokiam dalyke? Nu, vat, išvarėsi Meksiką, kiek tau ten reikia fotkint? Aš tai galiu, nu ką. Pasakyk žiūrovams, kiek padarai Gabrielės nuotraukų. Mes vakar skaičiavome su vaikinų kolektyvu ir pačia Gabrielė, kad padariau virš 6000 nuotraukų. Iš kurių geras buvo? Iš kurių 18 buvo panaudoto. Tai mano taiklumas gerai nuotraukai yra, kaip paskaičiavom, absoliučiai tragiškas. Kaip jeftoko baudas. Mhm. Blogiau, daug blogiau. Biškai blogiau. Vos blogiau, Pauliau. Bet tu sakai, atsipalaiduot, kad aš, nu, tipo,
aš visą laiką akcentuoju šitą ir man netgi, kai aš išleidau ten vieną reklaminę story seriją, man netgi parašė vienas žmogus, sako, tu seniai, tu atostogauji, kam tu čia dirbi? Nu tai visų pirma, techniškai, aš niekada nesakiau, kad aš atostogauju, nes atostogos, mano nuomonė, bent jau kad pagal apibrėžimą, atostogas yra poilsis nuo kažko, nuo darbo, nuo rutinos, nuo kasdienybės ar panašiai. Aš visada sakau, kad aš varau į kelionę, nes aš techniškai nuo nieko nesilsiu, aš nesu nuo nieko pavargęs ir šiaip aš, nu, nors esu turinio kūrėjas, bet kadangi mano darbo grafikas yra pakankamai laisvas, tai aš tam tikriems laiko periodams galiu iš vis būti realiai bedarbis. Tai aš, nu, aš tiesiog nemėgstu, aš biškį nemėgstu iš tikrųjų, kai nuomonės formuotojai, ir mes kalbam apie tos jau, kurie yra nuomonės formuotojai, nes nuomonės formuotojai, kai jie sako, kad jie varo atostogų, nes tipo, jūs iš ten išleidžia daugiau turinio negu savo darbinių laikotarpio paprastai, ir nu šiaip, nu, aš nežinau, nuo ko išėlsite. Nu, tipo, nu, tai turi kažkaip tai arba užpakalį parodyti, arba pavydas. Ne, tai turi. Kiek tu dienų buvai Meksikoje? 28 atskridom ir atskridom ten dienos metu, tai visa, nu, ant pietų tai visa diena ir buvo, ir 12, ir vakargi parskridau. Tai kiek čia, 14 dienų? Čia maks, man atrodo, 2 savaitės, jo. Tai 14 dienų, kiek megodavot? Megodavot po 8 valandas per parą? Mm, eidavome, jo, megodom. Man atrodo, tiek tai, megodom. Tada 14 dienų, po 16 valandų ant kojų. Taip, mes... Tai tu padarydavai po 26,8 Gabrielės nuotraukas per valandą arba po nuotrauką kas 2 minutės. Kaip nervinis tikas. Laisvai gali būti, jo. Nu ten tos serijos, jo, pridariau ten dafiga nuotrauką. Ir beje, kalbant apie atostogas, aš sakau, aš per jas numečiau, man 3 kilus numečiau ir nuėjom peškom 178 km. Taip, per tos 14 dienų. Nu, tai čia toksai... 14 km per dieną. Jo, tai čia toks, nu, nebaisiai. Nu, jeigu apie atostogas kalbam, tai aš negulėjau prie šito. Turėjo, įmerkiau biškį į šitą baseiną, bet kojytę. Bet šiaip ne, mes turėjom ką veikti, mes daug veikiam dalykų. Tai vat. Ar rekomenduoji? Kaip ir jo, bet tipo, sakau, kaip ir jeigu susikesu naujausia šitą trailerį, kai sėdi šitą Johnny Knoxville'as klausė, tipo laiko gyvatė už galvos, toksai dėdas ir sako, jinai nuodinga, ir jis taip, kaip ir jo, tai va, tai kaip ir jo, bet kaip ir gali daug žmonių susidaryti tokį įvaizdį ir iš mūsų šiaip storijų, iš tikrųjų, kad ten yra biški geriau negu yra, nes ten šiaip daug yra šiukšleinų ir yra tokio vietinio kaimo Meksikos gyvenimo, net ir tam pačiam Tulume, tai, bet yra daug įdomių taškų, į kuriuos galima nuvaryti. Nu ir pležai, pavyzdžiui, jeigu jūs esat nusiteikęs tiesiog gulėti pleže, tai jo, aš vis ten super. Tai vat pležai liuks, jie taip ir atrodo, kaip visur atrodo. Tai, bet tai, nėra užtat lietuviškos duonutės. Lietuviškos duonutės ten aš tikrai nemačiau. O su ko takosus valgiai? Takosus dažniausiai aš valgydavau su šrimsais arba plėšytą kiaulieną, ne, arba višta. Nu, standartiškai. Tipiniam lietuviui. Ar valgiai McDonald'e Tulume? Ne. O yra McDonald'as Tulume? Yra. Jo, yra, bet, nu ne, nevalgiu, bet užtat pagerdavau kavytės iš Starbucks'o. O Lietuvoje mes jau turim Starbucks'ą? Ne, niekada neturėjom. Bet manau, kad veiktų jau. Bet įdomu, ar įsiverštų čia į rinką? Aš manau, jis tiesiog egzistuotų. Na, jeigu jį čia įsteigtum, tai jis tiesiog ir egzistuotų. Nu, kaip dar vienas Kingas, nu, dar vienas kažkur tai išpėjo. Dar vienas kofeinas būtų tiesiog ir viskas, nu, ten, arba reba kaip kafe. Okay. Tai va, tai Starbucks'ą tik atsigerdau iš tokių mainstreaminių, o šiaip tai vis laik varydom kur nors pavalgyti, ten kokių toastų, bowlų ir taip toliau, na, žinai. Jeigu tau reikėtų šituose rėmuose būti influenceriu, va dabar pat save bildinė, kokią valstybę, manai, eitum paatakuoti storiais? O sakai, Jonas turėtų būti toks tipinis influenceris, gražių nuotraukų. Kaip Jonas save mato, bet nu, tipo, va, šituose rėmuose, nes tu, kodėl sakau šituose rėmuose, nes tu maždaug jauti, kas gerai veiktų, taip maždaug pakankamai gerų modelių. Ir bandytum kuo labiau patikti žmonėm, bet kartu ir likti, nu, tipo, nepradėtum ten, nežinau, lipdukų nuo vėžio reklamuot, žinai, dar kažko. Bet aš lipdukų nuo vėžio nereklamuočiau, bet aš, pavyzdžiui, varyčiau, aš manau, kad aš būčiau influenceris tokios realybės dokumentikos. Ir aš, pavyzdžiui, neslėpčiau, kad aš sėdžiu kokioj blemokioj chatoj pas kokį indą ir rūkau hašą. Ir va, tiesiog daryčiau tokį dalyką. Jeigu toj valstybėj tai būtų normalu. Jonas in bankrupt. Jonas in bankrupt. Nu, toks labiau net ne bankrupt, o toks vais gal koksai stilius. Tas toks, kur tu realiai nieko neslėpi.
Jo, tai aš toks būčiau ir manau, kad žmonėms būtų įdomu, nes labai ir Bertulio su tuo bunkum kelionės parodė, kad labai nori žmonės. Nu, aš norėjau sakyti dar, kad čia Bertulis toks biškė. Jo. O kokio? Tai man visai patinka, ką daro Bertulis ir dabar jisai yra su Midžiazu Kambodžui. Taip. Ta, kuri dabar varys į Euroviziją. Su ta, kur varys dabar į Euroviziją. Uh-huh. Ne, palauk, ta, kur su Baumi labai Eurovizijai. Uh-huh. Jo. Ai, bet čia ta pati, jinai vėl šiemet varys. Jo. Taip. Linkyta. Džordano. Nu tai žodžiu, su ta mergina. Čia, kur vaidina su Jankevičiam tam filme dabar, jo. Jo. Kur nusiskuto plaukus, taip. Kur nusiskuto plaukus, taip. Ta. Su tokia ilga kasa. Uh-huh. Jo. Ir Milda Noreikaitė. Tai čia palauk, tai čia ne Milda Noreikaitė. Jo, Milda Noreikaitė. Taip, kur su Noreikos dukra. Taip. Kur su Markūnu vaiką pasidarė, dabar išsiskyrė. Yes. Taip. Du vaikus palajau. Ar jau tris vėl? Buvo trys, dabar yra tas trečias vaikas. Trys dabar yra tas trečias vaikas. Taip. Iš tų trijų. Taip. Iš tų, kur trys ryžos merginos ir yra ketvirtas sesuo. Keturios. Žinai, kur dainuoja ten? Žinau, kur dainuoja, bet jei kažkas yra. Nu taip. Nu tai vis laik ketvirtas sesuo. Jis pasigavus dance feverį. Šokio karšlygė. Šokio dzyka. Ir dabar taip, ir tai Bertulis su Milda. Taip, tai fainai matyti necenzūruotą kelionę žmonių. Uh-huh. Nes influenceriai labai paduoda šlykščiai nulaižytų vaizdų. Ne, aš nemėgstu žiūrėti influencerių nulaižytą kelionę. Nulaižytą vaiką, pavyzdžiui, kaip katino. Nes ypač vietose, kuriuose esi tu buvęs, ta net blemba net siutina, kaip meluoja žmonės. Ir kas iš to, kad tu meluoji? Nu, va, kas iš to, kad... Nu, va, tau klausimas. Nes tu arčiau žinosi, arčiau manęs tiesos esi. Nu, vat koks pointas rodyti atostogas, kurios yra be šiukšlių ir vien baltą smėlio ir nucenzūruotos. Juk šikną gali parodyti ir blėt šiukšlėse. Gera šikna ir šiukšlėse žyba, kai sako. Jo, gera šikna ir šiukšlėse žyba, jo. Gera šikna pusė veido, kaip sako. Aš jau esu šitą sakęs čia tikrai. Ir tikrai būtų žmonėm įdomu pamatyti demiko tarp šiukšlių. Be jokios abejonės. Ir ne per tada, kai tu darai, tyri kažką, ne kai laidą darai. Aš nežinau, ar žmonėm būtų. Mes kažkur esam, kur ne iki galo norim būti, bet jau ir nebegalim išeiti. Stick around, pabūkit, mes kažkur mes nueisim. Mes dar, jeigu mes pamatysit kitą laimą už trijų kokių sakinių, žinokit, kad we went too far. Bet atsakant į tavo... Ai, mes einam į pauzę kažkokią? Ne. Atsakant į tavo... Visiškai sutinku. Ir, nu, klausimas, ar kažkam būtų įdomu mane konkrečiai tarp šiukšlių matyti. Aš tai stengiuos, kažkokių, žinai, ten per daug savo... Šties apsakius, iš Meksikos aš įsikėliau į savo srautą Instagramo, kiek, dvi nuotraukas. Tai čia iš vis yra super mizeris. Jo, čia super mizeris. Bet Gabrielė daug dėjo. Gabrielė tai dvi į dieną dėdavo. Tai mano tikslas ir būdo, aš jeigu ir dėdavus kažką, tai aš ten kažkokį bairiuką bandydavau šaut ar dar kažką. Būdavo, man atrodo, dienų, kur aš vis nieko nesikėliau. Tai mano tikslas, žinai, ten aš per daug ir nepertransliavau, vadinkim, tos Meksikos. Nei kokiai nėra, nei kokiai nėra į savo socialinius tinklus, bet tik tai aš vis tiek suprantu tuos, kur, žinai, vat Bertulis rodo, kaip yra iš tikrųjų, o ten, tarkim, kažkas, nu, ten, o Gabrielė tiesiog nori kiek įmanoma gražesnį ir egzotiškesnį nuotrauką įsidėti savo feedą. Nu, ir tipo, okei, tam turbūt A yra auditorija, o ir B, kodėl, nu, tipo, nėra blogai, jį turbūt turėti tiesiog gražo ar ne feedą, nu, vat tokį, kokį tu jį įsivaizduoji. Pasidaryti, tiksliau tokio, kokį tu jį nori pasidaryti. Nu, tai vat jinai, tarkim, daro tai. Aš visiškai sutinku, kad yra žmogaus asmeninis reikalas. Jo, nu, taip, aš tai žiūriu netgi biškai kaip į teliko turinį. Pavyzdžiui, yra, tu žiūri kokį nors televizijos humoro laidą, joje viskas pozityvu, joje viskas gerai, tu ne, tarkim, ten kokį nors mūsų šeiminėlį ir visi ateina, nu tai kas pas jūs ten, dėl ko jūs pykstatės visą laiką. O mes taip pykstamės, nes Antanas šaltibaršius suvalgo, oi. Ne, jūs pykstatės, nes Antanas tipo su lupdažiuotu kalnierium grįžęs yra kažkada. Bet yra tas turbūt turinio tipas, kur žmonės nenori absoliučiai jokio jaus nemalonaus. Jo. Tiesiog grynas kremas, be biskvito, tik kremas. Va, tik kremas. Ir tada dar kitas dalykas, pavyzdžiui, aš būdamas Instagrame, nu ir aš kai jau tai suvokiu, bet aišku, čia vėlgi reikia jaunai auditorijai akcentuoti tai, kad tai, ką ten viską matote socialiniuose tinkluose, tai turėkite omeny, jog tai yra eina tik tam tikram kontekste, tik labai siaurai, tik labai atrinkta, tik tai, kas yra, nu, tarkim, nuvaškuota ten, ne, visiškai. Bet iš kitos pusės tada aš vėlgi metu argumentą, kad tipo, aš eidamas į Instagramą ir suprasdamas šitą dalyką, aš kartu ir visiškai nenoriu matyti ten jūsų mirusių giminių ir kaip jūs aš iš esmės ir nenoriu matyti, kaip jūs ten esat liūdni. Nu, žinai, ką noriu, žinai, ar suprantu, kur
lenkiu, kad tipo... Suprantu. Kad tipo... Tu tai... nori pabėgti nuo realybės, jo, nori, aš, pavyzdžiui, kad vieta, ir noriu... kur tu bėgi nuo realybės, turėtų realybę, kuri pasivytų tave. Jo, nu tipo, aš, pavyzdžiui, eidamas ten ir suprantu, kad aš einu į tą tokį, vat, grietinėlę, kaip sako klajumas, ir tipo, ir nors ir jo gali kritikuoti, kad tipo, bet tai čia, žinai, fake, bet ir kartu, blembas, žinok, aš tikrai nenoriu dabar matyti, kad tu smarkiai išgyveni čia visą savaitę, nes tavo močiutė, nu, tipo, nes tavo močiutė iškeliavo Anapilin. Gal tiesiog tada nesinaudok šitą aplikaciją, jeigu tavo močiutė iškeliavo Anapilin. Bet lygiai taip pat yra po to ir kitos pusės. Nu. Influenceriai, kurie eina per traumą, kurie jo, eina taip, per... Taip. Ir čia yra, ir čia yra spektras. Per antsvorį kokį dar kažką. Taip. Čia prasideda spektras, tai ką tu parduoji. Counter kultūra, kuri yra kaip dalyvavimas, antisistemiškumas sistemoje. Jo. Parodykim, tipo, šikną sustrijom. Taip. Dar viskai, ir tai jie taip balansuos ir šokinės. Sutinku, nu, tai čia toks žaidimas. Aš norėčiau būti tas influenceris, kuris įsideda nuotrauką iš laidotuvių. Ir manau, jeigu būčiau influenceris, kada tai ir būčiau toksai. Kaip manai, kokiais, jeigu, žinai, su kokio tipo produktais galėtum dirbti? Laidojimo namais. Ne, bet tipo, vat, su pavyzdžiui, praleista galimybė, bet kažkada mirė tėtis mano, tai ten kokia galėjo duot kokias trištukas, būčiau iš valgęs dėžę. Būtų ir tipo tokia fotkė iš laidotuvių yra pačiai tagas. Sakyčiau, viešpatė, niekada toks gražus nebuvo kaip dabar. Taip išdažė. Šitaip, nutrukusi stiga, šitaip išdažo. Šitaip išdažo, gražiai. Oho. Negyvėlė. Po to unboxingą darytumėt vėl. Taip. Paskui kuniga. Kunigą, žinai. Unboxingą. Kuniga rostas. Kokia kalba, ne viešpatė, kokia kalba, šitas kuniga, žinokit. Aha, leidė savo kompaktą atsinešti. Bet šitas bananai nepajuodė. Hashtag reklama. Bet tu tai pasakoji kaip šitą, kaip skečą ir jis yra jokingas, bet tu bandytum tai teikti kaip, kad normaliai ar... Jeigu sumokėčiau kokius vis tiek 400 eurų už gražų palaidojimą bažnyčiai, sakyčiau, va šitą bažnyčią už sumą, kuri yra labai adekvati paslaugų suteikimo kokybei, palaidojo tėvų žimono. Davė kunigas paskutinį patepimą, nors gal ir neturėjo. Aš nemanau, kad yra laidojimo namai, kuriems būtų problemų su verslu. Ta prasme, su poreikiu to, ką jie parduoda. Nu, jeigu gerai menedžinamas daiktas, aš nemanau, kad jie labai reklamos. Aina iš lūpų į lūpas. Nu, vat. Kur laidai tėvulį? Nes gražias tavo laidotuvės buvo, sako, ten laidojau. Taip. Sakai, ir aš norėčiau, kad kai tėvulis numirs, ten būtų palaidotas. Tada žinai pavadinimą, nu. Bet palauk, kažkur tikrai turėjo vykti toks pokalbis pasaulyje, arba vyksta pastoviai. Tikrai. Taip. Kažkas tikrai pasiklausė, kur laidojai tą, nes buvo labai patiko. Taip, mirties nepareklamuosi. Ir čia vis tiek yra influencinimas. Čia yra influencinimas. Ir čia yra labai daug nepasiimtų pinigų. Taip. Aš bažnyčios, tas pačias, žinai, tarkim, vestuvės, ne, tavo vyksta, va tavo vestuvės. Tarp kitko labai apmaudu, kad Stonkus pasipiršo Maldyvos ir supiso tavo priešlybas. Jo, aš jau buvau pasiruošęs. Dėmyga, traukia žirdį notifikaciją. Pliuling. Pasižiūrėk. Fuck. Būsiu trim langeliais žemiau Delfyje po Stonku. Nes būčiau buvęs. Aš Putinas vakcinos ir panda gimusi Vokietijoje, bet dabar bus Stonkus, Putinas ir panda gimusi ir tada aš žemiau prie keistenybės. Pasaulis ir aš. Įvairienybės. Jodas humas. Nesąmonių muziejus. Nesąmonių muziejus. Tai va, pavyzdžiui, yra kaimo bažnyčių, kuriuose žmonės neina tuoktis. Visi nori sobore, bet turi būti statutinis pareigūnas. Ne, kad sobore susitoktum Kaune, pavyzdžiui. Yeah. Tada yra Vilniui tos premium bažnyčios, kad tokiai katedroj toktumės, aš jaučiu, blema, kas turbūt bus 2 eurų, 3 eurų kokios auka. Ta prie Lukiškio aikštės yra, ne Lukiškio aikštės, nusišneku. Lukiškės susitokė. Tiesiog Lukiškės susitokė. O kiek tavo vestuvės kainavo? Buvo jaunavedžių kursai. Visos vestuvės, tam prasme, viskas. Ne, bažnyčios dalykas. Auka. Auka buvo. Palaukit, buvo jaunavedžių kursai po kažkas, po porą šimtų žmogui. Gal po kelis dabar neatsimenu. Ir tada mes palikom gal 300 aukos. Nu tai 700 eurų. Tai pigiai prasisuka ant. Atrodo, čia labai pigiai. Tai va, tu galėtum sakyti, ten kokią ten šventoje kažkokią tai parapijoje. Aš už 700 eurų gavau, žiūrėkit, ir jaunavedžių kursus. Taip. Ir gavau tuoktuvių ceremoniją. Nu, kodėl niekas šito nereklamuoja dalyko? Nu va, ir turėtų, bet tai yra nematau... ne tik Antakalnį bažnyčias, bet pavyzdžiui, yra bažnyčia Pilaitį, kurį žmonės nenori tuoktis. Ir jie turi doveiką. Bet toks jausmas, kad jiem netrūksta. Bažnyčiom ir... Bet žino, kaimuose niekas nesitokia. Iš kaimų žmonės išvažiuoja ir susitokia arba užsienį, arba Vilniuje, arba Kaune. Nu, bet čia išsirinktų kokią vieną, turėtų būti ekstra cute, graži, maža bažnytėlė, kurią influenceriai puldinėtų, kuri taptų Meksiką naujai. Taip, nu, pavyzdžiui, yra, žinai, labai graži Stelmužės bažnyčia medinė. Tokia...
dabar ką tik pažadino sargą 7 punktų. Ir jinai prie Stelmužės ąžuolo ir aplinkui ežeras, ir tip ant tokio kalnelio, ir jinai tokia faina medinė sena bažnyčia. Ir vat, pavyzdžiui, tenai galėtų būti influenceris potas tuoktis. Uh-huh. Ir varytų žmonės, ir pradėtų varyti ir sakyti, va, prie ąžuolo seniausias Lietuvos medis, mes prie jo susitokėm, mes čia vertinam tradicijas, ir toks galėtų būti biški ir toks, jau biški pagoniškas, jau žinai, toks, neįgėm, kad čia mūsų protėviai, žinai, šito ąžuolo šaknį sudėjo. O gal žmonės nori reklamuoti šitas bažnyčias, bet tą visą rinką laiko už kojos šitie vestuvių planuotojai. Galbūt. Gal jie yra, žinai, nu... Galbūt. Žinai, bet žinai, bet tada yra tas dalykas, reikalaukite savo vestuvių planuotojo Stelmužės bažnyčios. Žinai, yra tiesiog. Teisingai. Klauskite brokerio. Klauskite brokerio, jo. Apie šios naujosius butus. Ok, smart. Gerai, taip smagiai išvažiavom į smagias temas iš visokių liūdnų. Kokių liūdnų temų? Nušnekėm apie laidotuvės. A, gerai. Bet tu kaip linksmai už tai. Nu, svarbiausia su nuotaika. Tai tai nuotaikai palaikyt, aš jums norėsiu su jumis pažaist žaidimą. Mhm. Aš jums parodysiu šunelių ir prašysiu juos paverti. Gerai, labai gerai, gerai. Super. Dominikai, biški energijos. Davai, biški, padok. Kad tu mums... Paruošiai. Visi baltom nosim, visi sėmėt. Ką? Aš mums paruošiau šibą šunelių, kurie kiekvienas turi tam tikrą... Čia ta šuo, kurį aš pirkčiau kiekvienai savo draugį? Pirktum, jeigu neperki dar. Taip, gerai. Tai tik tu šis žodis, kurį aš perku, would be the term. Gerai, pats įlipau žodžiu į grėblį. Įbėgai. Aš pats įbėgau į grėblį, o ant kito grėblio galo dar kastuvas buvo. Ir fucking iš kastuvo jis nukigavau šonu. Nu? Taip, tai dabar aš jums turiu klausimų. Oi, ar sunkių tu mums turi klausimų? Ne, sunkių, kaip jūs manote, ir jie negali būti nei teisingi, nei neteisingi, mes tiesiog paanalizuosim šunelių psichologiją. Gerai, o, gerai. Kaip manote, ką pirmasis šunelis, kurį jau matote ekrane, ką šis pirmasis šunelis gali dirbti? Kas... Realiai kokios būtų jo pareigos? Taip, taip, jeigu... ką jis galėtų dirbti? Aš, pavyzdžiui, manau, kad konkrečiai šis šunelis, ir gal čia bus išsisukimas nuo klausimo, sakykit, jeigu taip, bet man atrodo, kad konkrečiai šis šunelis yra jau pensijoje ir jis nieko nebedirba, jisai labai smagiai leidžia laiką jau po visų savo darbų. Ką jis galėjo dirbti? Manau, jog tai būtų kažkas su apskaita susiję, bet esmė, kad dabar jo pensinis laikotarpis yra vis tiek laimingas ir geras ir aprūpintas. Su apskaita, tai čia šriba. Šriba? Nes jo gal vaikai yra turtingi, todėl gera pensija ir jis yra pensija. Šitas nedirba nieko, aš taip manau. Aš manau, kad šitas šunelis dar dirba. Manai, kad darbingas. Aš manau, ir šitas šunelis teisingai, jis jau turėtų būti pensijoje, bet šitas šunelis yra mokytojas, kurie negerbia vaikai. Aha, negerbiamo vaikų mokytojo akis. Toks, nu tikrai, toks. Ir jis ateina, girtis pradeda, tada kariauja su tais vaikais, susismulkina iki jų problemų, žinai. Jo, jo, čia jisai va ten metė žvilgsnį į galiorką, kurios jau penktą kartą nepavyko įtikinti, kad reikia klausyti. Jau dzin, jau. Ir jisai kaip pyksta irgi taip pat atrodo, jis irgi atrodo, kaip, kad šypsosi kaip pyksta ir dėl to dar vaikai. Jis atrodo, kad jam yra užsakytas sveikinimų koncertas. Tai žodžiu, lietuvių kalbos mokytojas toks yra tipinė. Jo. Tokia senyvo amžiaus lietuvių kalbos mokytojas, stereotipinė gal tada vadinkime. Tokia, kur jeigu pedagoginis normaliai veiktų, tai jinai būtų pensija. Jo, va. Žodžiu, išsigrįninau maksimaliai. Kaip manot, kokia daina šitam šuneliui yra įstrigus galvoje? Kai sirpsta vyšnio su Valkyjui, Kernagio. Jis verkia per ją girdėdamas. Kai sirpsta. Per 60 metį grojo ant repeat'o 8 kartus tą dainą. Aš beveik spaudžiau YouTube'o tabą, kad surast ką nors lietuviško ir gražaus. Bet, pavyzdžiui, o kieno daina yra pražydo sodai, ir aš manau, kad tai galėtų būti jo mėgstama daina. Galėtų būti Vytautas Šiškausko šitą dainą. Mhm, turėtų būti. Jeigu šitą dainą yra ne jo, dabar mes turim visi sukaupti jėgas, surinkti ir atiduoti. Jam šitą dainą? Taip, Šiškauskui. Pražydo su Vitalija Katunskytė. Okay. Čia jos daina. Ką tik suradau tai vat manau, kad šitą galėtų skambėti savaitgaliais. Laisvų nuo tos galiorkos laikų galėtų skambėti ši daina šio šunelio galvoje. Kartu su... kas nebuvo Kernagio? Kai sirpsta vyšnės Valkyjui. Okay. Raudonas, kad numirt gali. Mm. Okay. Einam toliau. Uh-huh. Ką veikia šis šunelis? Ar šis šunelis, Jonai, tau neprimena motyvacinio kalbėtojo šiek tiek? Iš to gali... dar ne tokio agresyvaus, bet tokio, kur Instagrame jisai turėtų
3000 dedikuotų sekėjų, kuriems jis pasakotų apie sveiką mitybą, apie sveiką gyvenimo būdą, apie avokadų smučius ir avokadų užtepėlę visokią. Turėtų tokį arci profiliuką. Šitas šunelis turi arci profiliuką. Taip. Jis mokina kvepavimo kitus šunelius. Bet jis baisingai daužo ketaminą. Tiesiog sėdės. Tiesiog ieško progos jam antradienį, antradienis, paskutinis antradienis savaitėj. No. Žinai, ir jam jau užtenka. Mažasis penktadienis, mažasis trečiadienis. Mažasis ketvirtadienis. Jo. Tikrai. Ir jisai taip ir žiauriai mėgavėsi gyvenimu, bet ir to pačiu visą laiką baisiam anxiety, žinai, gyvena. Nevalgo mėsos, bet yra video, kaip jis koj nevalgo. Žinau, kaip tas TikTokas. Nufilmuota bangoj. Bangoj kažkas prigavo. Turiruru. Turiruru. Kur visas galas, 8 valandų. Turiruru. Turiruru. Blemba, vėl flashbackai. Šiuo atveju iš bangos. Taip, taip. Tai va, tai tokia versija ir jisai, būtų. Ir jisai yra, sakė, buvome mes ten pūdroj su jakė, žmogus, ne kaip žmogus. Jo, jisai būtų tikrai tas žmogus, kuris taip pasakė, uždirba iš, iš visokių, žinai, iš tų affiliate linkų, iš Amazono pradavinėdamas visokios, visokios, žinai, tas maišomas arbatas, kur būna, kur buls, kur gali... Maišomas arbatas, CBD aliejus, sunkias anklodės, tokias, ten tuos apps, Calm apps, žinai. Apps, kur čia apsai jausi. Viskas per affiliate'us ir jis, nu, uždirba, bet tai realiai jis gyvena savo ten kokiam tėvų sodybai realiai. Nu, kad, nes paimus jo yra ten poro šimtų eurų į mėnesį, nu, bet jam užtenka ant ketamino, tai o viskas gerai. O kokią traumą jam tėvai yra įvarę? Kad išsiskyrė turbūt labai senai. Kaip greitai. Išsiskyrė, kaip buvo mažas. Sugalvojau. Jo. Kaip greit pagal šitą ketaminšį kašunelį sugalvojom traumą. Bangoj būnant išsiskyrė, aišku. Labai greitai. Labai greitai susitapatino su juo, atsiprašau. Labai tikinamai Dominika šoko. Tai va, gerai. Ar tinka tau šitas versijos? Labai, nėra blogų atsakymų. Čia jūsų Rorschacho testas yra. Kitas šunelis. Kur šis šunelis nenori eiti? Tai gal į darbą? Dabar reikėtų nuspręsti, dabar šį šunelį kažkur tempia. Kur mano šis šunelis nenori dabar? Šis šunelis entertainina vaikus ir vakar žiauriai užgėrė. Ir jį, tas pavadys yra metafora kontraktų jo su Telšių pieninė, kur jisai sūrio lasdelį turėjo vaikams dabar parodyti, kaip plėšyti šoną. Su valstybiniu teatru, kur dabar turi Buratiną vaidinti ir bent į užgavenių kaukę. Jo, jam dabar metas ant scenos eit, o jisai ką tik pachmą padaręs prie teatro tupikam. Gerai, bet žiūrėkit, jis turi paslaptingą šypseną. Ane? Matot? Turi šiokią tokią, taip. Jis kažką žino, ko mes nežinom. Jo, jis žino, kad yra už mus geresnis. Bet ką? Bet tu dėl ko? Nes jisai kultūrininkas. Supranti, jis iš teatro. Koršas jam sakė, tu senį, anksčiau ir vėliau gausi tą savo scenos kryžių. Aha. Šitam šunelį. Dar, pats Koršas taip sakė. Tai jisai žino. COVID relief'o pinigų dar daug gavo, nes šito sektoriaus yra, nu, kultūra. Taip. Nu. Taip. Tai okay. Dėl to jisai kaip ir negali būti nelaimingas. Aš manau, jisai žino, kokio bybę žmonės dedasi pas tokius laiptus kreivus, kur slidinėjai su koiniam nuo jūtumos. Tokį žmulę, kur visą laiką koja išsiski. Kaip jūs gyvenat? Tvai mat. Kas šiam šuneliui yra? Šis šunelis yra žymi influencerė ir savo kosmetikos brendo savininkė. Ir ji tik dabar suprato, kad tie žmonės, kurie skundžiasi, kad jos kremas nuo saulės chujovai reaguoja su saulė, yra teisūs. Ir dabar jai pareina ieškiniai, galvoja, neskaičiuoja ieškinis ir kad ko gero teks užsidaryti. Aš, pavyzdžiui, dar galėčiau sugalvoti, gal pagalvočiau, kad čia yra labai, labai, ne visai ne influencerė, yra labai paprasta gamyklos darbuotoja, kuri ir jinai padeda pakuoti kaip nors vaistus ir vat, nutiko netyčia toks dalykėlis. Apsipylė vaistais. Apsipylė kažkokiu tai dalyku ir ją labai, vat, išbėrė ir tokia vat, in moterytė, aš manau, bus ir jinai vat, tokia yra, matai, tokia biški pavargus, biški metuose ir jinai dabar sėdi namuose, tokia biški nuliūdusi, jos gaila, nes kiekvieną dieną sunkiai dirba už labai mažai. Ir žinai, dėl ko jos labai gaila? Jinai nežino, ar praeis. Taip, ir labai yra daug klausimų. Nežino, ar bus ir geriau. Ir labai daug klausimų yra dėl jos draudimo. Nes ten blemba nebuvo įmokų pilnai, nes seniau draudė vaikai, bet tada baigė sutartis ir blemba jie dabar neaišku. Ir va, sėdi čia teleką žiūri ir visa išpusta ir gavo biletenį ten savaitėj, bet nežino, ar atleis, ar ne. Ir, nu, tipo, va, toks jos ir nenori tokį eiti į darbą. Jo. Ir dar reikia nueiti į parduotuvę, vieną gyvena, nes vaikai jau senai, jinai antiglobalistė, bet vaikai užsienyje, žodžiu, gyvena. ir jai reiks eiti į parduotuvę, kaip jie dabar eiti į parduotuvę.
tave. Nu, ir su ištienuose galva. Ir gyvena Žirmūnuose, kur nors tam senam, tam bloke prie Tuskulėnų gatvės, ten kur tie seni, seni namai ir ten kur pensininkų pilna. O tai gal jinai kažką atsimena, ką mes esam visi pamiršę, gal kažkoks atsiminimas tai, legia ištienuose galva. Tai taip, sausio 13. Gal jinai gerai atsimena, manau. Ne? Ir paskutinis šunelis, kam šis šunelis rodo liežuvį? Gerai. Ko šis šunelis taip negerbė ir galvoja, nori prieš sistemą pastovėti, kas yra sistema, kurią šitas šunelis rodo? Bet ar negerbė, gal čia yra pasimatymė ir čia yra vienas iš tų bairių parodik savo talentą kokį nors ir žinai, va taip liežuvis yra suraitytas, negali toks būti okay. Paprastesnis. Gal jį nerodo nekam liežuvio, gal čia tiesiog toks pagautas momentas, nes jį ką tik gavo skanuką. Į realybę. Labai greit parplaukėm, kur neįdomu. Į realybę. Gal šis šunelis tiesiog paprasta šuo neblogų momentų pagautas. Ir iš visų šunis šiai paprastai neturi darbų, ką čia nusišneikia. Taip. Tikrai gražu šunelis šitas. Kiek rašai šitam šuniui, Pauliau? Čia yra šiaip tobulas šiba specimen, tai rašyčiau 10 kaip šiba iš tikrųjų. O nėra per daug goofy šunis tokia? Ne. Man tai patinka. Ką reiškia, tu, kad šibas apskritai? Bet manau, tokių rastum tikrai. Pavyzdžiui, tas pats mopsas man yra daug labiau goofy. Nu, manau, tai šuo žiūri protingas viską. Protinga labai. Kas? Nu, už mopsas. Kaip 6 metų vaikas tavo šuo, ne? Jo, 12 metų vaikas. Labai gerai. Dominiko šuo. Taip. Tai bet tavo šuo yra šitas miksiukas. Taip, miksiukas. Geriausi, best of both worlds. Taip, ir nemiega, ir valgyti sunku. Aš viškai sutinku. Norėjau paklausti, kas per pasaulį. Kažkokių pasaulio du geriausi dalykai yra šitas. Kokie du pasaulio overlapino, kad tuo šunis kurtų. Ir kokie tie pasaulyje, jeigu tai juose yra geriausia. Taip. Irakas ir bedarbystė. Jo. India, wow, strong army. Tai kągi, ačiū labai šiandien Šipzy, Sportlandui, Urmui ir Vičiui. Ačiū labai Pauliau, ačiū labai Jonai, ačiū labai Egidijau, ačiū labai, kad dar kartą mūsų žiūrėjot. Kokį galim duoti savo pažadą visi prieš važiuodami? Ir iš kur? Tiesiog namo. Yra tiek daug variantų. Kokį galėtumėm savo duoti padažą? Aš pažadu užsikliuoti ant telefono plėvelę, kad nesuskiltų ekranas. Geras pažadas. Labai geras pažadas savo. Aš pažadu ilgesniais maršrutais vedžioti savo šunį lauke. Mhm, labai geras pažadas. Pasivaikščiot. Aš pažadu nedaryti to dalyko, kur aš Karolinai sakau, kad čia yra labiau maistas nei plastikas, kai akivaizdu, kad tai yra plastikas. O kokiam kontekste tai vyksta? Pavyzdžiui, čia ir baigia serija. Pavyzdžiui, jogurto indelis, ane? Aha. Ir lieka jame jogurto. Aha. Nu ir tu nemesi jogurto indelį plastiką, laižai, jeigu jame yra jogurto. Tu turėtum jį išplauti ir išmesti. Taip. Nu ir aš kartais išmetu iš šiukšliadėžės ir sako, ką čia darai. Aha. Čia yra plastikas. Aš sakau, pažiūrėk, kiek jame jogurto. Čia yra labiau maistas nei plastikas. Ai, supratau, zebras taip. Labiau baltai juodas. Ir tada nesginčiame su jo. Tu nesginčiame. Aš prižadu šitą nebedaryti. Išplausiu jogurto indelius ir normaliai išrūšiuosiu atliekas. Vo, labai gerai. Puiku. Iki. Eduardas pažadėjo nusipirkti HDMI naują monitorį. Aha. Šiaip mes jam turėtumėm jį nupirkti. Bet nepažadam to, bet ačiū labai, kad žiūrėjot.
Okay, let's go. Aš pamečiau dokumentą ir aš nemoku jo susirast, bet... Paulius mokinosi planšetų naudoti dabar. Iš tikrųjų visiškai tebi... Čia aš tos... Tai nelabai man išeina grįžti. O tu pažįsti Albino siuką? Aš nepažįsti visai. Skambina Dominikai tau. Atvežė šuniuką gal. Mama skambina. Kaip tu drįsti nepagelti mamos? Tikrai atsiprašau, dar tikrai nemoku naudotis mobilkai. Taigi pabrauk čia. Palauk. Tau pakelti reikia. Ką tik mano motiną užblokavai. Ne. Mama skambina. Mama reikia visada pakelti. Nes buvo iš tikrųjų trys komandos, tipo vienas buvo su Maikiam, kitas be Maikiu ir tada trečioms belieka jau tipo be nieko būti. Be nieko būti iš visiems. Taip, ir buvo, nu čia tas vadinamas, čia vadinamas 3-3. Čempionatas. Čempionatas. Ai, čia taip tai vyksta. Čia taip tai įsivaizduoja 3-3. Tai dabar olimpiniai jau sportas. Jo, ir vieni tik tai klapsi labiau. Kaip klajumas įsivaizduoja, kokį nors sportą yra viena mano mėgstamiausių rubrikų, kuri yra labai underrated. Kaip klajumas įsivaizduoja, ką šį 3-3, kad vienas yra be Maikė, kitas vienas yra apsirengęs, kad jis be Maikės, jis viškai nuogas. 3-3. Dominikui 3-3 atrodo 3 komandos, žinai? Tai 3-3 yra 3-5, vienas nuogas, viškai nuogais pimpalais, tada vienas tik su šortais ir kiti apsirengę. Ir kiti tik su Maikėm. Ai, tik su Maikėm. Žiūrėk, gerai. Pornukos kategorija. 3-3. Aha. Kur tipo visi su muštis sueina, tai. Tipo mušasi, 3-3 ir galų galėtų, nu nueida. Jis atėjo pakrikštyti. Kokį filmą? Yra Valiukaitės bus naujas filmas, kur su Rumšu susikeičia kūnais. Aha. Ką aš irgi šiaip sutikčiau padaryti. Su Rumšu susikeičia? Ar su Valiukaitė? Su Rumšu. Tai labai keičiasi klausimas. Labai svarbus kontekstas, kurio tau čia reikia kūno. Tada matos, kad 3 delfinai ir galo. Kas jos darė, Jonai, tu? Visą tą savo kūrybinę galvą. Ir mes turim tikėt, kad bulba tikras. Seni, nu. Egis, kai uždaro langą, mirktelį ekranas jau. Čia tau veikia, neveikia, ne? Jis per ten šviesolaidį prasileidęs. Jo, o tu nenorėtum visą laiką matyti vaizdą? Tai aš visą laiką beveik matau. Beveik. Tai visą laiką, ar beveik? O čia laida ar ko monitorius problema? Čia tik tai laida, bet tai... O kodėl tu nenusipirki naujo? Ne, daina rankos. Netrukdo, kad tau, blėt, uždarai langą, tau ekranas įsijungia. Eduardai, pasakyk, kokią laidą nupirksim mes tau tą laidą. Pasakysi, ko pasakysi kokią laidą reikia. Ko tau haždamai reikia? Čia biški toks mandras. Tai tu pasakyk, jis tiek nedasakė iki galo. Koks čia laidas, jei? Čia yra iš VGA į haždamai per adapterį, nes... Šitas monitoris neturi HDMI. Mhm. Tai kas, adapteris ar laidas blogas? Monitoris. Kaip šitas pati trumpas tokia. Jau matau, kaip už tetro šitą vietą. Don't slang on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd Chip the Ripper.